Здорово visiems! Labą dieną, labą dieną, bičiuliai! Savaitgalio tonas, galima sakyti. Du savaitgaliai, tiksliau vienas savaitgalis, dvi savaitgalio dienos iš eilės streamos. Kaip čia taip gali būti, bičiuliai, kaip čia taip gali būti? Iškart čia tiek keiksmažodžiai visokie pasipylė ir taip toliau. Nu, įprasta, bičiuliai, įprasta. Labai nervingi, kaip matau, savaitgalis, rytoj į darbus, daug kam į mokyklas, tai suprantama, kad esate labai... Pikti bičiuliai, tai sveikučiai, sveikučiai, antrą dieną iš eilės mes grįžtame į GTA 5 pasaulį. Grįžtame todėl, kad liko labai nebedaug žaidimo ir aš labai noriu jį užbaigti. Aš negalėsiu šią naktį ramiai miegoti, jeigu mes jo šiandien neužbaigsim, dėdės. Kur buvai dingęs tiek ilgai? Pertraukėlę padariau, biškutį vakar streaminom, pertraukėlę padariau, va, biškį pavalgiau, pamiegojau, pasnaudžiu ir grįžtam toliau į eterį, bičiuliai. Grįžtam į eterį, užbaigsim tą greitai žaidimuką, viską. Kokis pusvalandukas, koks ten, kiek ten, 11 misijų liko ir viskas, bičiuliai, sai, kad stream pirmadienį, nu ir neapsisprendėlis tamsta, bubliauskai. Atsirado proga, atsirado nuotaika ir sakau, kodėl ta proga nepasinaudojus, ponas Egidijau, ką? Tai vadėdė, sveikas atvykęs, Egidijau, sveikas atvykęs, darova visiems kitiem bičiuliais, darova, darovas, darova didelis ir juodai sveikas, Adolfai sveikas, Squirtai, labą dieną, kaip jūsų rytas, puikus Squirtai, puikus, puikus rytas. Iš tikrųjų, aš šiandien kaip ir nieko labai nesu suplanavęs, na, vieną tokią užduotėlę turiu, bet ją padarysiu vakare ir sakau, kodėl man nieko neveikti, bičiuliai, kodėl man nieko neveikti, davai šaunam streamą, turim progą, turim nuotaiką, turim užsivedimą, turim nebaigtą žaidimą, užbaigiam tą žaidimą ir viskas, nes GTA 5 geriausiai yra žaisti ne kažkada vėlai vakarais, o dieną, nes tai yra tobulas metas šitam žaidimukui, bičiuliai. Nilo Nesteri, kūrime, tai kad neįmanoma tau streamą paleiskit, tu džyme nebūni, tu gyveni gal tam džyme, dėdė. Nilo Nesteris jau antrą streamą iš eilės skundžiasi, kad aš streamus paleidžiu, kai jis džyme, tai jis visada džyme būna, blin. Išgyveno damagis, let's go, mylim tave damagį, dėdė, ačiū tau, išgyvenau, bičiuli, išgyvenau, kazi, ačiū žiauriuką, bičiuli. Sveikas atvykęs, išgyvenau, viskas normaliai, nei ten susipykom, nei snukį gavau nieko, bičiuli, viskas gerai. Dar tos ribos neperžingiu, kur su fanoru dabar būčiau atėjęs. Lukai, sveikas, davai kiek mirčių, tiek valandų pratėsi streamą. Kiek mirčių, tiek valandų, tai streamas, hebra, greit baigsis, nes šiandien mirčių nebus, dėdė. Šiandien zero deaths, motherfuckers. What the fuck? Oh, sorry, bitch. Sorry, I'm sorry, very sorry. Turėjo būti žaidimas įjungtas, bičiuliai, pamiršau įjungti žaidimą. Man dabar gėda rodyti savo sušiktą tekstopą, blemba. Opa, moliuos 27, netikėjau, kad tiek motyvuosi, 2000D, maladac. Ačiū, moliugai, ačiū, moliugai. Ne, čia jau savo, žinai, savo visų nuopelnų neprisijim, gerai? Čia šita visas motyvacija šita nėra... Ta prasme, šiandieno streamas nėra, neprisideda prie tos motyvacijos, nėra įtrauktas į tos motyvacijos visą tą liūną, taip sakant. Ne, čia visai kitas dalykas, čia tiesiog didelis noras užbaigti šitą geimą. Va taip, pablin, va taip, padėdės. Čia beveik kaip 48 valandų streamas. Jo, tai sakau, čia koks nors damagetonas. Tiesiog damagetonas, žinot, kur surinkit ten 1000 eurų per streamą, ar kitą dieną vėl streaminiu. Kitą dieną surinkiu 2000 eurų, tada streaminiu dar kitą dieną. Tai čia realiai tas pats, tik tai be donėtų, bičiuliai, be jokių donėtų ir taip toliau. Nu tai ką, sveiki visi, darovas, darovas, šį kartą su visais atskirai nesisveikinsiu, nes hebra po vakar pasikėlęs degradas visiškai tapau, nu su Indre va pasisveikinsim, Indre labas, labas, nu gerai, su Ernestu dar, sveikas Ernestai, nu Titke sveikas ir tu, nu Audriau, Lietuvaitį, Drazdytė Aušrinė, Rajono Baudėjau, Kasparai, Rokai, Mod, Edu, Mystical, Slotai, Zlatanai, Kedešai, Grafai, Nilo Nesteri, Ignai ir visi kiti bičiuliai. Zdarova, zdarova hebra, zdarova babajų sveikas, man tai XX7 sveikas, Anatolijų Mančiokinį, nesupratau Mančiokinį, sako sveikas mažapimpiu, dėdė, nesupratau, nafik tai pabrius jiems pasakėjai, dėdė, taigi tarėmės vakar, kad po to mūsų vakarinio susitikimo nieko mes nekalbėsim apie tai, kas tu per draugas, bly Mančiokinį, galvau, draugai esam, paėmė mažapimpiu prieš visas žiūrovus išvadino, ačiū dievui dar tik 104 žmonės, tai vo, viskas gerai. Mančiokinį tau atleisti ir tavo paslaptėlės, mažos, mažos, mažos paslaptėlės, aš irgi neišduosiu, gerai? Sutariam, tai pamiršim, kad tai buvo, iškirpsim šitą. Čiagi vis tiek, nu tu kurmi, blin, nu tu pasižiūrėkit jūs, hebra, ir vėl man šitą šūdą sustrigęs, blin. Dabar vėl reikės rodyti savo purviną šlykštų dekstopą, viskas, po šito GTA streamo aš išsivalysiu savo dekstopą, nes tiesiog gėda, man gėda, pažiūrėkit, aš dabar jum jį rodu ir man gėda, bičiuliai, aš jaučiu didelę, didelę gėdą, zdarova Evelina, zdarova, zdarova matai, zdarova, Adolfas streamė paskui su bombarduosiai nesisveikinsi, Adolfas jis laskutas yra, kūrime, aš tą kirminą sutiksiu, man atrodo, mes kitaip su juo kalbėsim, gerai, bičiuliai. Viskas, pagaliau nereikia sakyti, a, kur mes baigiam, nieko neatsimenu, koks mygtukas, ką spausti. Atrodo, mes net nebaigėm streamo vakar, tiesiog tęsiam vakarykštį streamą. Tai bandom, dėdės, bandom.
Ir truputėlį aš ir pats nesu labai pabudęs, nors jau beveik antra diena, antra valanda dienos, bet žinot kaip būna. Kartais ir ketvirtą vakaro dar esi nepabudęs iš dalies. Bet viskas bus gerai, bičiuliai, viskas man atrodo bus gerai. Sveikas, Činčia, sveikas, Muhorke, laba diena. Laba diena, dėdės. Ai, tu navi kažkoks apsvaigęs, jaučiuosi, kažkaip keistai vairuojasi. Bet man atrodo, viskas bus gerai, bičiuliai. Viskas bus gerai, tai greitai. Pasižiūrime į statistiką, pasižiūrėkime, kiek mums užduotėlių liko ir viskas bus labai gerai. Pasižiūrėkite, PM8 iš M9, bičiuliai. Jeigu mano matematiniai įgūdžiai manęs neapgauna, dar liko apie 84 misijos. Tai realiai, iki pirmadienio ryto pabaigsim. Tai, bičiuliai, jūsų eteryje 24 valandų streamas. O jeigu dar pridėsime savo feilinimą, bičiuliai, tai bus dar blogiau. Jeigu feilinsim šiandien, tai streamas truks iki antradienio galbūt net, o gal net ir ilgiau. Eligijau, labas, Pauliau, Gzmaris, Eitvidai, Dabilako, Debiloidas Kazys, IQ 9000, sakai, dėdė. Ačiū tau labai, malonu, kad pagaliau mano IQ žmonės įvertina, bičiuliai. Ką tu bazarini kiaušiu, Adolfai, blin. Vienintelis kiaušius tai čia tu, žinai, ką tu pridirbai, kurmi. Ir kaip tu turi dar iš viso, neturi gėdos, blin, čiate rodytis čia, rašyt, bendraut kažką ir dar akis man draskyt. Zdarova, who's your daddy, zdarova, Mantis, sveikas, Aivi, sveikas, sveiki atvykę, Hebra. Damagienė leido pastreamint? Taip, Damagienytė leido man pastreamint, aš jos klausiau, maldavau, jos atsiklaupęs ant kelių. Dar į mane batus nusivalė ir kai nusivalė batus, sakė, na gerai, laskutas, gali pastreamint. Nu tai ir streaminu, blin, kaip tikras alfa patinas, dėdės. Man čia kurmi nepaaiškint kažkokios moterys, kada streamint, kada ne, blin. Davai viskas, nuo šiandien maratoną streamų darau, kamikadze labas, man tai L sveikas, Strikeris sveikas, dar vamai nepasakė, ne, man čiokinį nieko, jokių žinių, tylu, ramu. Gal iš jūs nieko nereikės mokėti, gal vamai sako, eik tu, nafik čia, ką tu čia šitą laskutą dar blemba, melši šiuo tuos pinigus, man pažiūrėk tu su driskelis kažkoks, visiškas bomžas gi liks jisai, davai, paliekam jį ramybėj, geras bičias atrodo iš pažiūros. Davai, paliekam, tegul tos skolos lieka užmarštyje. Tai gal taip yra, nes kažkaip netrašo. Nagliukai, sveikas, jei pamatys dabar stream, tau tada amen. Nieko nepamatys, bičiuliai. Viskas yra suplanuota, tvarkingai, gražiai. Unsubscribinau iš Damagienės akaunto savo kanalą, jį dabar net nežino, kad aš streaminu, tai viskas yra tobulo, bičiuliai. Ta proga reikia išgerti truputėlį spranko, bičiuliai. Gerai, kuris čia mygtukas, taip šitą spaudžiam. Ir atsigerkim, spranko, ką žiūrėt nuoja Halloween filmą ar tavo streamą? Aišku, Eitvidai, kad mano streamą. Su pirma, naujas Halloween filmas yra šūdas. Galiu tik tiek pasakyti, šūdas pagal jis yra. Negaišk savo laiko, geriau ateik čia į streamą, pabendrausim, pažaisim, kažką nuveiksim. Nebedaug žaidimo liko, negi nori Eitvidai praleisti žaidimo pabaigą. Tikriausiai niekas dar iš čia esančių nematėte, kaip čia baigsis šitas GTA 5. Aš asmeniškai net neatsimenu, kaip čia baigsis. Ir palaukite, ar aš atėjau į tą vietą iš viso, kur aš pagalais esu. Kas čia per mepas, blin? Pasižiūrėk. Siaubas kažkoks. Ar aš čia bent jau atėjau? Vakar tu Damagienę daužį ar jį tave? Grinica, ar aš tau smurtautojas kažkoks, blin? Teroristas? Aišku, kad Damagienė mane daužė. Taip daužė, blemba, kad, nu, tiesiog, žinokit, bičiuliai, teko šiandien streamą iššauti. Alio, tai kaip man ten patekt? Nu, tai kurmi, kas čia per degradas, kur jis ten nuėjo? Aš labai tikiuosi, kad pro čia reikia eiti. Jis ten viršui, blin. Kaip man ten nuėjo dabar? Sveikas, Gizmaras, sveikas, ar koks čia tavo nikas? Gzmaris, sveikas, dar kartelį, dėdė. Damagienė jau žiūri streamą kitų akauntų. Nežiūri tą Damagienę, bičiuliai, atsipalaiduokite, viskas gerai. Jeigu Damagienė žiūrėtų, žinokite, jau man per kaktą prakaitas varvėtų, o dabar viskas normaliai, aš atsipalaidavęs visiškai. Atsipalaidavęs visiškai, viskas gerai. Nu gerai, aš jau matau, kad net ten einu, Hebra. Aš jau matau, kad net ten einu, bet vis tiek einu toliau. Galbūt čia kažką užmatysiu, o gal ir čia, bičiuliai. Galim ir pro čia praeiti. Blemo, Maiklui neblogas, sakyčiau, apšilimas čia kardio treniruotė tokia rytinė, sekmadieninė. Zdarova, atsimodai, pamatė šiandien IG Spike'į, pagalvojau, bus streamas šiandien ar ne. Ir kodėl jūs tokias sąsajas suvedėt kažkaip Spike'is? Aik tu nafik, Spike'is ir streamai du nesuderinami dalykai, sakyčiau. Bet zdarova, dėdė. Svajūnai, gal nebus taip, kad užtruksi kaip su San Andresu? Galbūt, jeigu vakar būčiau bandęs pereiti, aš... Nu, tai kurmi laskutas, blin, kaip man ten patekt, aš nesuprantu, blin. Kas čia per izdivalkės, žiūrovai, blin? Padėkit, dėdį. Padėkit man, prašau. Noriu pranešti, kad rytoj pirmadienį ryte pas poną atvyks STT pareigūnai dėl to, kad jums yra pareikšti įtarimai kyšininkavimu. Tai gerai, duosiu aš kyšį tiem STT pareigūnam ir baigsi šitie įtarimai, blin. A, pamatys, kad ne, čia ne įtarimai, o čia iš tikrųjų kurmi kyšininkas, esu prakeiktas. Net staminą pasikėliau, tai pažiūrėkit, kiek čia reikia lipti, čia absurdas kažkoks. Kurmi, čia pastat daunelį atėjom.
Bet neįmanoma, iki jo dasikas, bičiuliai. Pasižiūrėkit, čia net ne čia jis yra. Ne, nu tu kurmi, kurmi, tai kaip man ten patekt? Absurdas, tikiuosi pro čia, arba imsiu sraigtasparnį už... Arba gerai, davai, jeigu yra tokia... Kurmi neveikia? Negalima įsėst, nu gerai. Tada varom tai, bičiuliai. Dabar bėgi į tą patį geriausią kaciną visam žaidime. Opa! Geriausias hype komentaras pasaulyje, bičiuliai. Gerai, gerai. Taigi šitas išsigimėlis, pas kurį mes einam, yra kažkur žemiau. Aš jau artėjau link jo ir negaliu patikėti, aš radau, kaip iki jo dasikasti. Va, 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 va. Tai ką, gaidys, skaitai laikraštį. Gerai, mes... Aš įtariu, kad su juo gerai čia mums nesibaigs, bičiuliai. Tai aš jį tiesiog su snaiperiuku ištaškysiu. Kedešiukai, sveikas, bezdainis, darova. Bezdainis mane tešlainiu pavadino, įsivaizduojat? Deivis, darova, gal mes dėl to tokie draugeliai, ne? Old school'as, blin. Old school'iniu būdu darom visus reikalus, pasibučiuojam. Opa, atsitraukiam vėl. Mes draugai? Na nežinau, tu man pasakyk. Juk vas padarėm, ką reikia, ane? Tu esi nuo nugaros patraukiam žmonės. Dabar tu padarysi, kaip ir sakei. Ir atlaisvinsi mane, taip? Šūdas, bičiuliai. Ne taip paprasta. O, visa chebrytė atėjo. Visa chebrytė atėjo. Nu, davai. Žiūrim, kas čia per geriausias kacinas. Čia bus gerai? Žiūrim, chebra, geras. Geras. Nebando, dėl. Nejuokaukit. Gliamo, gerai Maiklo barzda atrodo, eina nafį. Maladies aš, brigadioras, kad tokią barzdą parinkau. Opa! About our various business dealings, right? Agent Sanchez, apprehend the suspect. Agent Sanchez, you'll do no such thing. Now, Steve, we agree. Du versus du. Kas nugalės? Sveikas, Julijau, sveikas. Gera misija čia, chebra, davai važiuojam, blin. Okay, okay. Then put your gun down and we'll talk. After you, buddy. You can do better than that. They know. Jaučiu įtampą, dėdės, Arnai, sveikas. And now you want me to clean up your mess again, right? Jūs irgi jaučiat įtampą, dėdės. Šitas kacinas man kelia nerimą. Wow. Gata keturių dievaitis grįžo akiniuotas. Oik, tu nafiks, vatai ne. Kaip iš išeisim, blin? Kūrino čia tai streamo pradžia, dėdės. Fuck you. We all know you agency boys are ball deep in a plot to drive up your funding by any means necessary. Oi, tu nafik dar sraigtasparnis, blin. Kas tankas dar atvažiuos? Pasižiūrėkit, kokie ginklai sraigtasparnio. Tu durna, seni. Bičas... Oh, damn! Draugelio galvą peršovė, net smegenis mačiau. Viskas, bičiuliai, va, išėjom iš situacijos. Kad tu kurmi tą pistoletą pasiemi? Nu, dėdės, čia pavarysim. Čia jau pavarysim ir aš tuoj mirsiu, man atrodo. Gerai, dėdės, svatukai viskas. Čia jau bus ką veik, čia bus ką veik. Tu durnas, seni, vienas plikas barzdotas dėdė prieš svatų būrį. Ir FIB agentų kalna visą. Escape the court center via the balcony, gerai, pro balkoną turėsim pizdint. Kurmi kiek krūmų šitų nieko nematau, bičiuliai. Oi, jau nujaučiu bus bėdų, aš einu laukišę, viskas gerai, dėdė, jokių bėdų, tu pasižiūrėk, kaip dominuojam, dėdė. Be kalbų viską pavarysim. Alio, dėduolė, išlies. Ar mes ką tik nužudėm bičą iš gata keturių, va taip va paprastai? Ar čia kitas bičas? Tu durna, seni, ne, negaliu patikėti, ne, nebūtų taip, nebūtų taip. Gerai, kas čia toks, Dar norinčių yra? Deivai, blin, išdavykė, tu prakeiktas, gi buvom susitarę su Deivu, kad viskas bus gerai. O čia kas per velnės? Kas čia nužovėjai? Kas vatus žudo, bičiuliai? Opa, sveiktas parniukas, davai važiuojam, važiuoju, šitoje misijoje busite Trevoras dar su snaiperiu damagi, gerai, aš pasiruošęs, dėdė. O, tiesiu taikinį, labai taikliai ir laiku pasakėjai. Dėdės, Trevoriukas padės Maiklui, ne? Va taip va, dominuojam. Lies duominiai disgėjim, abilti šaunant tik silpniems, teisingai karbonadai, teisingai. Va čia tai draugystė, bičiuliai. O dar man vakar sakėt, kad žaidimo pabaigoje nužudyk Trevorą, nes jis daugiausiai nesąmonių pridarė. Nejuokaukit, pažiūrėkit. Ar čia yra nesąmonė? Jis mane ką tik išgelbėjo, dėdės. Nežudysim Trevoro jokio kainą. Jokių būdų. Opa. Labai gerai. Toliau žiūrim, ką Maiklas daro, dėdės. Va čia tai misijytė, va čia tai žaidimo pradžia. Judam. Opa. Taip, pavariau, blembo.
Kaip plaskutus, visus vieną po kito. Kad tu čia, blin, hedšotukas po hedšotuko, dėdės. Žinau, žinau, čatas jau blemba haipinasi, ploja tiesiog. Visi atsistoja, ploja. Wow! Damage planas tikrai pagaliau daro visišką damage planą, blin. Suplanavo damage darimo maratoną. Koks jis kietas, kokie taiklus jo šaudimo įgūdžiai. Pažiūrėk, iš tokio atstumo hedšotais varau, dėdės. Galvoja, kad oi, oi, taisykis greičiau kirmelę, mano gyvybės visiškai nulinės. Atsargiai, jis gyvas. Special ability iki turi durnius, kodėl aš jo nenaudoju? Kodėl nenaudojau special ability, dėdės? Atsargiai, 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 vaistinėlė, čiumpam, čiumpam, ačiū dievui, prilipusi, vaistinėlė prie sienos. Važiuoja, wow, su plano damage darimo maratono, kokie jo šaudimo įgūdžiai geri, sakau, sakau, dėdės. Dabar aš nesu nei pasikėlęs, nei mėgstu girtis, nu bet blemo, kai tokie įgūdžiai, tai tikrai, nu negali tiesiog tylėti ir nesigirti. Žiauriai gerai varau. O kiek čia plika galviai baikeriai atėjo, kas čia, prie ko čia jie iš viso? Kas čia tokie, bly? FIB agentai keistai apsirengia, palaukit gi. Noriu pažiūrėti, kaip jūs atrodote iš arčiau. Su šarvais, kas čia tokie, bly? Agentai šiaip savo kažkokie. Gerai, judam toliau. Ką, tu gyvas dar? Mažiau tu man tiš nekiek jausi. Tu draugelis, ane? O, defendėjau, tai visgi draugelis. Dar turim jį apsaugoti, bičiuliai. Gerai, be problemų. Šitą nafik sušaudom, sraigtasparnio nebėra. Kas čia lesamus? Čioperio nebėra, dėdulės. Toliau dirba. Kas čia dar šaudo iš visų pusių, kurmi? Taisykis greičiau, Maiklai. Judam, judam, dėdės. Smešnam laikų tuką už sėkmę, bičiuliai. Kuo daugiau laikų, tuo daugiau šansų čia nesufeilinti. Negi norit, kad dėdė feilintų, bičiuliai. Negi jūs tokie beširdžiai niekšai esat. Nu davai, smešnam laikų tuką. Čia privati armija. Gerai, tai tuoj ta privati armija bus nužudyta, dėdės. Visą išžudysiu armiją. Be kalbų. Kostiumuotas dėdė, plikas, be plaukų atėjo, visus išžudė. Armija privati, ne privati, mum pofik yra. Visi mirs, visi bus nužudyti. Tik reikia atsargiai, reikia nepersistengti ir nepervertinti savo jėgų. Nes žinot, kaip būna. Žiūrėk, dėvai, nemir, gerai? Susikaupkim, susikaupkim, dėdės. Gerai, gerai, Trevorai, ne dabar, dėdė, aš absoliučiai susikaupęs, blin. Opa, kas Morningwood, apie ką čia jis kalba, blin, debilas. Gerai, sėdam greičiau nafik iš čia, escape to Morningwood. Ai, čia pavadinimas? Čia gatvės pavadinimas Morningwood, aš galvau, čia ištvirkelis Trevoras apie kažką kito kalba, bičiuliai. Lūs dėdami helikopterį, be problemų, kur tas įmėnimi helikopteris yra? Žiūrėkit, žiūrėkit, nu. Oiktun! Tu durnas, seni, what the fuck, nesąmonė, nesąmonė, pala, tikiuosi viskas, mašinoje būsim, jeigu vėl reikės šautis, baigiam streamą, bičiuliai, opa, net laudina dėdės, matėt, paleido raketą į snukį tiesiog, ai, nu ne visiškai nuo ten, bet užskaitam, dar nieko baisaus, kažkokie checkpointai visgi egzistuoja, tai yra gerai, užtenka, kur tu bėgi, debėlė? E tu čia, blin. Debiliukai vos iš mašinos spėjo išlipti jau negyvi. Gerai, supratau, dabar taip lengvai nesusitvarkysime su tuo sraigtasparniu. Ne taip paprasta pasirodo, vis. Kur tas sraigtasparnis, bičiuliai? Ką čia panaudosim, va tokį, turim ginklą, gerai, užtenka. Toliau, ką darom toliau, bičiuliai? Sėsti į mašiną bandyt? Blema, bijau, labas žaidimus totie, labas, labas. Rest in peace plus viena valanda. Čia ne mirtis buvo, čia sprogimas nesiskaito kaip mirtis. Lukai, ne. Mes tarėmės, jeigu mirsiu. Gerai, va, atsargiai. Lipk iš čia. Lipk iš čia, net negalvok. Kur jis? Iškart lesu iš toli. Oik tu nafik. Ką čia per freakas, blin? O tu prasmektum skradžiai degradę. Va taip. Ačiū dievui. Jop, tararai, blin. Sėdam į normalią mašiną ir pyzdam iš čia greičiau. Nešam skurlį, bičiulį. Va čia tai misija. Va čia tai, kaip sakė, tikrai veiksmo bus ir susišaudimų. Tai buvo, blin, buvo, bet viskas gerai. Pyzdam iš echebra. Oh, nice car, blemba. Wow, bičiuliai. Labai gražu. Ir gerai varo, blin, pažiūrėkit, kaip driftinam, dėdės. Kaip tik šiandien už kadro Need for Speed Underground 2 žaidžiu. Tai irgi nemažai padriftinau. Pasipraktikavau viską, kelias trasas įveikiau, tai žinokit, iškart turėtų pasijausti.
iškart turėtų pasijausti ant mano vairavimo. Pažiūrėkit, kaip gerai varau. Va, norit užsinešti ant kampo gražiai ir visiškai niekur neatsitrenksiu. Va. Opa! Oik, tu nafi kaip skaudžiai, blema, vos išvažiavau. Gerai, biškį pajaukavau ir gana. Kada žaisi su VR fazmofobija? Niekada, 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 bičiuliai. Highrider'io senesnis modelis, Mustangas šitas, tipo Highrider'io? Ne, Highrider'is, neklausykit jo hebra, jis nusišneka. Zdarovo, Feska, trečią dieną iš eilės, Feska, atsigauk, biški, kada ten apsivartojai, biški, pachmielas dar tau kalka, nes šiaip ne trečio antrą. Vakar streaminom ir trečiadienį, tai bičiuli, biški apsirikai truputėlį apsirikai. Nu ką, viską gerai pavarėm, dėdės, dominacija. Pirma misija streamo pradžia tiesiog tobula, vienas feilas, net neskaitykim to feilo, tai buvo tik apšilimas. Nu, trevariukai, jau netrūko Maiklas. Na, žiūrėkit, Trevoras geras bičiulis iš tikrųjų, geras. Šiandien greičiau, jei pabaigs labai mažas šans, gal UG2? Blemo, įmanoma, grįnį įmanoma, bet aš norėčiau biškį dar daugiau už kadro praeiti ir tada tik tai streamą paleisti. Pasilikti įdomiausias trasas ir kad jų būtų likę jau nebedaug, sakykim, valandai dviem kažkur, taip, va taip. Kažką padaryk, kad dilėjus nebūtų didelis? Ne, Lukai, nieko nedariau. Nieko nedariau visiškai. Kur, kaip smėlinukas, bly, susikalbėti neįmanoma. And always will be a worthless wretch who deserves to be put on. Gerai, nu kam tie žaidinėjimai, bičiuliai? Kam tie žaidinėjimai, aš nesuprantu. Eik į settingsus ir pasidaryk, kad būtų tavo taikinys kompleks. O kam? Labai geras ir toks. Kirijų, labas. Davėjai paniūkinto savo šūdo, kur prieš streamus vartoja, tai gal biški ir sublūdėjau. Sakiau, kad geras šūdas, Fesko, tu netikėjai. Va, prašau, žiūrėk, kaip apdaužė, pats jaučiu jų streamą šiandien šausi. Nes žiūrėjau, užmotivuoja streamintas geras šūdas, kurį aš tau daviau. Nu, tai dėdės, dirbam. Susitaikom su šituo dėdulė ir viskas bus gerai. Ai, dar kažkam skambinsim. Ei, ai čia aš. Žinau, kaip sekėsi? Normaliai, gerai. Iškiai seną draugą sutikom. Ir išgelbėjo mano subnetas draugas. Viskas, o dabar galėsime Union Depository uždominuoti, nes turime Trevorą savo pusėje, bičiuliai. Nepasirinkau pabaigos, hebra, neįsivaizduoju, kokią rinktis iš tikrųjų. Gerai. Padarysim sušiktą istoriją, bičiuliai. Šlykščia, iškrypusia, bet istorija vis tiek. Oh my god. Ir taip, mano geras aimas, bičiuli, nieko keisti, nieko reguliuoti nereikia. Mano aimas yra tobulas. Aimas, ne aimas. Pala, aimas ar aimas? Aimas reikia sakyti, ne aim. Aišku, kad aimas, blin. Aimas, zda. Siaubas kažkoks, blin. Gerai, misija pereita, ačiū visiems uždėmesį, tiesiog tobulai pasirodėm. Vat jeigu taip toliau varysim, hebra, biški per anksti baigsim. Reikia per daug gerai nežaist. Reikia truputėlį labiau išsiblaškyti, bičiuliai, tai prašau, jūsų pagalbos man reikia. Rašykit čiate, kai norėsit kokį šūdą, išblaškykit mane, kad šiandien nebaigtumėm žaidimo taip greitai. Varom pas Solomoną, kokį filmą nufilmuosim ar kažką. Kaip matote, Maiklas turi tokių ketinimų, svajonių, tikslų, kažką sieti su filmų kūrimu, režisavimu ar kažkas tokio, aktorystė gal. Tai Solomonas yra žinomas režisierius Los Santose. Tai kažką truputėlį ir organizuojam, bičiuliai. Su šeima irgi susitaikėm, viskas tobulo. Viskas tobulo, dėdės. Čia tiesiog, nu viskas į savas vėžes atsistoja po truputėlį. A, tai kaip čia dabar, ai, pro vidų reikia patekti. Gerai, atsargiai, bičiuliai, man, kad beprotis važiuoja. Kurmi, beprotis su Mustangu varo, jie per gatvę laksto, taip laisvai visiškai. Kiek procentų jau perėjai? Daug perėjau, dėdė. Jau labai daug perėjau. Net nežiūrėsiu dabar, nes ką tik žiūrėjom, vėliau pasižiūrėsim, hebrytė. O, hebrantai vietoj. Slikai. Devinai, ką tu čia darai? Viskas, Maiklai. Gerai padarė viską, taip toliau, bet viskas. Opa, draudimo mokestį kažkokį gavo. Solomono nebėra, bičiuliai. Ant gal aš tos misijos bus brutalu? O, irgi labai gera misija, kad kurmi čia gal visos jau geros misijos dėdės, man atrodo. O kokia dama paveikslėlėje nuotraukoje, pasižiūrėkit. Labai persikėliai tokie, sakant, labai ryškus. Streamis išdimas Korn? Ne, Audrio, aš žiūrėjau, kad ten... Tikrai nestrimui tas geimas. Vaikščiojimas ir puzlių sprendimas kažkoks. Atmosfera labai baisi gera, bet, žinokit,
Gerai, klausom, žiūrim, nes praeitą kartą truputėlį gavom kritikos, kad visiškai nesigilinam į žaidimą. Videoing themselves, beating off on their iFruit phones. Don't blame me. I'm a very spiritual person. I feel badly about this. But evolution is evolution. Gentlemen, Molly. Namaste. Can I take the film now, Mr. Richards? My plane leaves in 25 minutes. Can't we do something? At least let me finish the picture, then close the place down. I'm afraid our timetable doesn't allow for that. Atiduodi? Goodbye, Mr. Richards. Kaip suprast, blin, atėmė. Karolis, sveikas, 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 darova. She is taking the only copy offshore, somewhere nice and discreet, analog. God, it's certainly got its complications. Michael, can you do something? Kada streaminsi The House of Da Vinci, kas čia per geimas, kur tai? Pirmą kartą girdžiu. My wife got screwed by a yogi. And now I'm getting screwed by a yogi? Fuck that! I'm a producer! Taip, va, dėdis. Molodėts, Maiklai! Alfa Patinas, uždominuotė! Važiuojam, na. Viskas. Atimsim iš tėtos savo įrašą, min dėdis. Blin, davai! Važiuojam, dėdės, kur mi agresija net sukilo. Iškart pajutau šito Maiklo blembąją neigiamą energiją. Agresija, blin. Neandertolas tuoj tapsiu. Važiuojam. Ko čia skambinėjai, blin? Pasitrauk iš kelio, nevykėlį. Blema, šūdas. Eik tu, nafė, kaip suknisau mašiną. Net nebesivaldo normaliai. Per daug supikau. Asmeninis hangaras, eik tu nafį gaidį, gerai? Važiuojam, atimsim tą kopiją iš tos tetos molės ir viskas. Pažiūrėsim, kad tas gaidys tada pasakys, blin. Uždominuosim, dėdės. Padaryk SideQuest Epsilon Program, tada tikrai šiandien pabaigos nebus. Kodėl? Kodėl, kas ten per šūdas? Epsilon Program. Kažkur girdėtas dalykas, Epsilon Program. Gal esu kada vykdęs ją? Kai nuvarysi į airportą Special Ability įjung. Sakai, ten manęs draugeliai kokie lauks, ne? Gerai, gerai. Žinai, koks mano special ability? Susikaupimas. Mano geriausias, patikimiausias special ability. Man čia žaidime šitų čytų nereikia. Special abilities visos yra čytai. Tai man va, special ability. Susikoncentruoji, įjungi tunelio viziją ir matai tik tai priešus, kuriuos reikia žudyti. Tavęs niekas neblaško, čato nematai, aplinkui vykstančių įvykių nematai, nieko nematai, šeimos rūpešių nematai, viskas. Top G! Ačiū už pratestą narystę, dėdė. Top G ir vėl yra nuostabusis, legendinis kiaušius. Ačiū, dėdė, ačiū tau labai. Gerai, gaudo molę, blin. Kur ten kurime važiuoji? Opa, molę ir taip gaudo, jau matau, čeisina. Ai, eskortins tik tai. Gerai, tai čia padeda jai. Weasel News, ok tu kurminė sraigtasparnis, dėdės. Va čia tai blemba action. Va čia tai veiksmo filmas. Prašau, Maiklai, norėjai veiksmo filmų kažkokio darbo ar ko ten, karjeros? Turi, va, dirba. Dirba, dėdė. Aktorius. Fast and Furious. Fast and Furious 13 ar kiek ten jau yra jų. Oik tu, atsargiai. Tu durnas, prie pat snukio susprogo. Kai molį pradės bėgt, bajeris bus. Koks bajeris, dėdės? Didžiau... Okei, atsargiai. Atsargiai, kad mūsų taip nenupūstų. Gerai, bandom pasivyti molę, dėdės. Blema, čia tai misijikės pasilikom. Čia tai misijikės pasilikom. Antra misija ir va tokia, va, blin. Va tokia, blin. Viskas, molė, stabdyk arklius. Gaisininkas, bet kad čia dirbi, blin. O galim ją tiesiog sušaudyti? Labai abejoju. Čia, manau, skriptinta yra, kad jos nesušaudytume. Oi, kur čia lėktu? Oi, tu nafig, blin, nu tikrai Fast and Furious. Atsargiai, kad man to paties nebūtų, dėdės. Ką daryt? Man dega ratai, ar čia taip turi būti, čia skriptinta ar aš mirsiu, hebra? Čia skriptinta ar aš mirsiu? Pasakykit, kad čia skriptinta, blin. Išsisprogo padanga galinė. Kebabai, labas, labas, kebab. Ai! Čia neskriptinta. Čia neskriptinta, nebesakykit, hebra. Nebesakykit nieko. Aš neturėjau kito pasirinkimo. Jeigu būčiau iššokęs iš mašinos, būčiau nieko nepadaręs pėsti. Oi, tu navi, kokia mašinytė tvarkinga. Žiūrėkit, dabar tai varysim, dėdės. Dabar tai varysim. Blema, kaip feilina. Antra misija, jau antras feilas irgi. Kiekvienoje misijoje pafeilinsim vis. Viskas gerai, bičiuliai, stebėkit, stebėkit. Weasel News ga gero, aha, gerai, gaudinės vyksta. Galiu aš valdyti mašiną? Galiu, žiūrėkit. Per Weasel News vaizdą valdau mašiną. Nu, kaip čia pasakius, valdau, galima sakyti, nelabai valdau. Aš jos jau netgi nebematau, bičiuliai.
Gerai. Wow. Okay. Į stulpą važiavo, mol, he's getting away. Okay, let's go. Skubam. Svarbiausia, spėti į oro uostą, kol nesibaigė darbo valandos. Įleis mane apsauginį. Varom viską. Žiūrėkit, kai varom, dėdės. Šuok nuo rampos. Kur ta rampa, blin? Davai, ieškom rampos, bičiuli, gal kažkur rasim čia rampą. Būtų neblogai kokį vieną kitą triuką atlikti. O man suveiks šitas metodas, kad nupūstų mane, pasižiūrėkit. Niek čia neveikia, čia tik tai policininkus nupučia. Gerai, judam. Jis 300 IQ damagis, kodėl? Ką padariau? Kažką labai protingai padariau, dėdės, ane? Nice, dėdės. Pagaliau, blin. Jau 300 IQ, tai čia yra rimta, dėdės. Čia jau nepema IQ. 300 IQ, aš jau genijus. Ačiū visiems už tokius komplimentus. Nu, molyte, dabar jau taip tau nepasiseks. Pirmai netyčia klaidelę padariau, dabar šitas klaidelės nebebus, teta. Gerai, pasitraukim nafik nuo štuo, nes jie tuos įsprogs. Aha, wow, ant žolytės nevažiuojam, dėdės. Judam, molę gaudom, 6000 IQ, seni, dėkui, seniukai, eina nafik. Ta viena mirtis nieko tokio, bičiuliai. Vienas feilas, vienas papildomas įgūdis nebefeilinti, bičiuliai, tai va taip. Wow, šitie lėktuvai nevaldomi, blem, ką jie čia daro, blin? Išprotėjo. Streamą laikinkit, žmonės, sako dudu, va taip, va dėdės. Suprantat, jūs nelaikinat streamo, dėl to man taip nesiseka po to. Reikia palaikinti streamą, vienas laikas, vienas gabalėlis, krislelis sėkmės. Nu tai, bičiuliai, logiška, nu tai prašau jūs, nu paspauskit tuos laikučius. Uik tu, nafė, kokia subinytė. Prašau, bičiuliai, bet tiesiog nuo akis man tą šikną atkišo. Aš negalėjau nepakomentuoti. Iškeliam, musarai, blin! Varom ieškot molės, kuris išliūrė! Jums reikia draugo, teisingai, blin. Save the... Nužudyt mane ar ne? Nemanau. Stabdykit arklius, blin. Aik tu nafik. Čia va tai buvo ne juokai. Gal ir gerai, kad buvo skriptinta, jog nereiktų žudyt, nes šitą nužudimą aš nebūčiau pasiekęs tokio lygmens. Nu ką, viskas. Kas čia šaudo mane? Tu durna, senė, apsiši galvą, gerai, opa, matėt? Kiek dar čia jau yra? Čia blemba. Tu durna, senė, mane sulės tiesiog. Aš ten nesuprantu, iš kur mane šaudo. Žiūrėkit, iš ten šaudo. Nematau, viskas užtemė, man gyvybės mažėja. Dabar taisausi ginklą, pizda, mirsiu, aš jau miręs. Kas čia per ginklas, blin, automatinis pistoletas? Nematau, kas mane žudo, bičiuliai. Ką man daryt? Bėgu, vėl privalau suspėt. Man pasisekė, aš pasislėpiau, gerai. Ai, sraigtasparnis. Žudom. Aš belia kaip įsitempęs, dėdės. Man reikia šito sraigtasparnio. Sušiktas sraigtasparnis, blin. Man reikia mašinos, blin. Aš mirsiu. Lėktuvą pavok, šūdas. Lėktuvą reikėjo pavok. Aik tu nafik, svatai. Ai. Gerai, pavoksim lėktuvą, dėdės, viskas bus gerai. Nemačiau, kad ten lėktuvą galima pavokti. Valdy, sveikas, dėdės, sveikas, gerai. Ai, kurį lėktuvą vokti? Nesakykit, kad šitą kurmi. Baikit, bičiuliai, palaukit. Ai va, matau, kurį reikia vokti. Gerai, kol pareigūnų netėjo, lipam į šitą lėktuvą. Sėdam, bičiuliai. Oi. Nežinau, ar čia geras sumanymas, nes pilotuoti lėktuvą man bus žymiai rizikingiau. Nekyla tas debilas. Kilt nafik tu! Šaudo į mane, jis nekyla, blin. Va taip, gerai. Varom. Iš kelio mus, aik tu, ką tu padarei? O, blem, nice, dėkui, seniukai. Dėkui labai. Mums pavyko, bičiuliai. Mes skrendam, sveikas, švogeri, Albertas, sveikas. Viskas gerai, bičiuliai, čia truputis dūmų dar niekam nepakenkė, kaip visada. Pasitraukim kuo toliau nuo jų, kad mūsų nesušaudytų ir viskas bus gerai. Čia, bėgu, viskas normaliai, ne? Kartais tu abelis, gerai, kad tik kartais, činči, gerai, kad tik kartais, ne? Jeigu visada būčiau abelis, būtų blogai. Sveikas, gamer smurfi, sveikas, dėdė, sveikas. Gerai, bičiuliai, dabar sunkiausia misijos dalis. Išlaikyti lėktuvą sveiką ar nesusprogusį. Bet, Martynai, sveikutis. Sveikutis, Martynai. Bet, Kristi, sveikas ir tu. Bet, kaip sakau, aš nebūtinai turiu su šituo lėktuvu skristi. Aš galiu su bet kuo realiai skristi, ane? Mangi nesvarbu. Aš galiu va dabar nutūpti kažkur.
nutūpti kažkur ir važiuoti su mašina. Sveikas, Ryčka, sveikas. Truputis dūmų dar niekam nepakenkė. Damagis 2K22. Teisingai, dėdė. Dabar atsikratykim pareigūnų. Pareigūnų atsikratom ir viskas bus labai... Viskas, dėdės. Ar misija įvykdyta? Ar man dar reikės kažkur... Viskas! Nice! Ta proga, dėdės ir tetos. Spaudžiam continue ir šokam su parašiutu. Aš labai... Ačiū Dievui, turim. Norėjau sakyti, aš labai tikiuosi, kad mes jį turėsim. Ir ačiū Dievui, mes jį turim. Oi, tu durnas koks greitis, blin. Nejuokaukit, bičiuli. Uuu, nice, nice. Gražiai, gražiai. Uhu. Ah, kaip gera, koks čilas apėmė, eina savo 9-11. Šikur tapšno, žiūrėkit, kaip gražiai nusileisim ant fūros, stebėkit. Profesionalus nusileisim, blema, nepavyko, bičiuliai. Ah, na ką padarysim, kartais nepavyksta, nieko tokio. Viskas, dėdės, tokiais skilsais mes čia nežinau. Easy pavarysim. I loved you once, Tony, but there's nothing between us. Now that I know you prefer dictation. Ką, Solomonai? We're doing this now? I just watched Devin Weston's legal counsel get juiced. Solomonai, kaip tu taip gali? Oh, that Molly woman? Oh, Lord, that's horrible. You have no idea. She panicked, went crazy and ran into it. But I saved the print. Gerai, viskas. Čiu... Ką, vėl dvi žvaigždutės? Ką aš padariau? Ką mane dvi žvaigždutės gaudo? Damagis protingiausias metų gyvūnas. Opa. Nu, žmogus iš dalies yra gyvūnas. Net ne iš dalies, aš tikrųjų yra gyvūnas. Tai žinot, visiškai logiška. Ačiū tau, dėdė. Pagaliau viskas buvo atlikta profesionaliai tik iš ketvirto karto. Argi iš ketvirto, dėdės? Argi tai buvo ketvirtas kartas? Gerai, atsiknisam nuo pareigūno ir viskas. Varysim toliau dominuoti, dėdulės. Čia tokiais tempais sakau, kad čia tiesiog wow. Tiesiog jau galima sakyti, mes paskutinėje misijoje. Tai sakau, biški per greit varom. Biški per greit varom. 4000 žmonių ir tik 200 laikų. Nu, yra kaip yra, ką padarysi, žinai. Padarysi, bičiuli, tu mano mielas. Gerai, dėdulės, ką dabar? Turime Franklino misiją, bet ten žalia. Tai mums atrodo, reikia dabar galbūt su Franklinu varyt, bet suprantu jo. While wanted, we cannot switch. Okay, no problem. Palaukim, viskas, aš nebe wanted. Varom pas Franklina. Pažiūrėsim, ką mūsų senas geras hūdo berniukas daro. Krybė savo tikriausiai sėdė, ne? Aišku, blin. Nu, hebra, tokią chatą turėčiau, aš irgi čia dažnai būčiau. Va, deginasi saulėje, bičiuliai. Kaip priklauso. Nu, ganėtinai degęs, dėdė. Tikrai ganėtinai degęs. Ir formytėj, pasižiūrėkit, ir džimo neskipina. Gerai, seniukai, normaliai, trumpinam keliuką, nušoksim va taip. Opa! Kaip plekšnė, blin. Kaip visiška plekšnė, bet... Bet misija čia buvo. Pastate buvo misija, okei. Tai grįžtam atgal į namą, nereikėjo taip daryti. Racist? Kodėl Eitvidai? Nes pasakiau, kad žmogus deginasi ir atrodo įdegęs. Nu, tai jis iš tikrųjų atrodo įdegęs. Čia nieko raisis, bičiuliai. Gerai, varom prie bongiuko, pasižiūrėsim, kad čia gero turim, bičiuliai. Varom, davai važiuojam. Nu ką, neblogai, žvaigždės atrodo, viskas normaliai. Ką čia nuveikus, blin? Tiesiog mėgaujasi savo chatą. O, ir svečių turim, bičiuliai. Tobula. Labai gerai. Kas čia skambina vidury baltos dienos? Ne Lamaras koks nors? Opa, kas čia tokia? Kas tu tokia iš vis? Malonu, kad atėjai, bet kas tu iš vis esi? Kas čia tokia? Nepažįstu jos. Kam tu ją gaudė? Aš turiu digital kopijų to filmo belekiek. Ir realiai veltui gaudžiau ją. Eik tu nafig. Rizikavau gyvybę, bliamą. He just another nigga from the hood. Him, Stretch, and all the motherfucking clowns. All he wanna do is drag a motherfucker down and live in the past. And this is the future? A big empty house with nobody who gives a fuck about you. Well, shit, it works for me, it can work for you, babe. I'm getting married, Franklin, to a doctor, not a murderer. Then what the fuck you doing here, Tanisha? I'm worried about Lamar, you gotta help him, Franklin. Kasgi Lamariukui nutiko? Kas Lamariukui nutiko? Moron, nigga. You a phony fuck. What? I ain't saying you gotta marry the fool. I'm saying he's about to get killed over that deal you and him put on with... Stretcher set him up. Fuck, man. My whole fucking life I've been looking after this motherfucking, paying a price after. Kūrime, kūrime, toks Lamaras, dėdės. Jeigu dabar nemirsi nei kartą, įmesiu 5 eurus. Tai reiškia lengva čia bus. Reiškia bus lengva, jeigu šitos misijos vertė yra 5 eurai. Easy bus, bičiuliai, easy. Labą dieną, brokai, labą dieną. Gerai, supratau. Eisim Lamariukui, padėsim, bičiuliai. Barzda užaugink abelį, jibanas. Ką girdi, žasinė, jibanas. Dar vienas toks komentaras, netenki modą, aš tau sakau. Kokį tu pavyzdį rodai kitiem? Ateina į čatą ir va tokie komentarai moderatorius. Nagli. Kramtyką kalbi, biški, gerai?
Supranti, kad tu turi aukštas pareigas, tu turi jaust atsakomybę. Čia tas pats, kas būtum policijos pareigūnas ir va tokiais komentarais į civilius kreiptumės. Tu supranti? Tu turi atsakomybę, dėdė. Dar vienas toks komentaras, netenki modo, aš tau griežtai sakau. Jei nemirsi per šitą sušaunam, padonėtinsiu. Baikit, hebrytė. Biškit ant spaudimo iška. Gerai, varom. Žodžiu. Lamariukas, jis debilas, naivuolis, visiškas. Ir pakišo jį kažkoks strečas, kažkoks ar koks ten jo vardas. Važiuojam jam padėt. Biškit reikėjo solidžiau apsirengti, nes dabar mes realiai vos nesu triusikėlis ir maikute. Bet bus gerai. Tiks. Mums nesvarbu iš tikrųjų apranga. Svarbu apsaugoti lamariuką, blin. Tėvas gal bus, grafai būsiu, o kas yra? O kas yra? Ką negrasink, nagli? Paaiškink man dar negrasint, tai modo neteks už aiškinimus, supratai? Gerai, trumpinam keliuką, žinau trumpesnį kelią, palaikykit mano alų, bičiuliai. Uhu, jibui! Verta, dėdės, buvo verta. Tikrai nevažiuosiu kaip normalus civilizuotas vairuotojas, aš tiesiog važiuoju trumpintais keliukais, su zuikiais va. Baimės jausmą prarado bičiulis. Girdi, nagri, tu baimės jausmą gal praradai, ką? Kirminas neraliuotas, blin. Iš vardo matosi, kad naglas. Nu, kokiu reikia būti naglu žmogum, kad Nika susikurti naglis, blin. Normaliai, bičiuliai, čia šiaip viskas gerai yra. Tikrai normaliai, važiuojam solidžiai. Mašinos dalys skraido. Bet pažiūrėkit, kaip kelią sutrumpino. Normaliai sutrumpino mane. Pasižiūrėkit. Viskas gerai, o žiūrėkit, Franklinas koks chill bičiukas. Su šortukais, kėdukais, varo atsipalaidavęs. Visiškai atsipalaidavęs, dėdė. Opa, opa. Kateris iš mašinos. Gerai, kateris irgi gerai. Su kateriu ir sausumoj gali kelias sekundės paplaukti ir po vandeniu, blin, tik sau virš vandens. Gerai, BMW, pizinkit iš kelio. Matot, beprotis baltas važiuoja. Kur durų nėra, nieko nėra. Tai kur čia mes važiuojam, bičiuliai, labai toli. Biški kažkaip negalvojau, kad taip toli važiuosim. Būčiau gal šių trumpinių ir neėmęs, nes nepanašu, kad jie kažką trumpina. O, matau mūsų baigti upėje. Atsargiai, nekrisk į upę. Ne. Va čia nebus gilu, ne? Išvažiuosim. Šūdas, apsemti ratai, dėdės. Dar turim šansų išvažiuoti. Žiūrėkit, išvažiuosim. Blemba, ne, per statu. Pala. Palei srovę važiuojam. Opa, viskas, judam toliau. Nu, tu ir Kirminas, dėdė, ar Kirminas būtų va iš tokios situacijos išvažiavęs? Sveikas gyvas? Nemanau. Stebėk, vo, prašau. Ir pagaliau mes vėl esame, kur reikia būti. Pro driver, ačiū Indrė. Labai malonu, kai žmonės įvertina tavo įgūdžius. Nes įprastai dažniausiai mane visi nuvertina. O šiuo atveju, kaip matote, tikrai yra už ką mane liaupsinti. Nu ką, beveik ir atvažiavom, nu blemba, dėdės, nu baikit. Baik, Franklinai, kurvi, ką tu čia darai, blin? Gerai, jau kitų durų netekau, gerai. Nu, jeigu da važiuosim su šita mašina, bus tobula. Pažiūrėkit į šitą padarą, blin. Čia jau mašina nebepavadinsi, čia metalo laužas suknežintas. Čia nauji žiguliai iš gamyklos išvažiuoja kaip šita mašina. Kad nauji žiguliai net neužsiveda dažniausiai, kiek esu girdėjęs, tai žinai. Nauji seni žiguliai, apskritai, žigulys yra žigulys, nesvarbu, senas ar naujas. Nu tai ką, bandom taip važiuoti. GPS'as rodė kitas truputėlį maršruto vietas, bet bus gerai ir taip. Mėgsti katinukus, Martynai, kuria prasme mėgstu? O, blemba. Nu, aš visus gyvūnus realiai mėgstu, kurie man nekelia pavojaus. Tai jo, katinukus, sakyčiau, mėgstu. Jo, judam toliau, pala. Neužmušami amerikietiški vaštų. Nežinau, dėdė, pažiūrėjus va į šitą padarą. Matot tą radiatorių, dėdės? Jūs matot šitą kurmį radiatorių? Jis atrodo kaip veduoklė, blin. Suskleista veduoklė. Vala, tai kur čia važiuoti reikia iš vis? Tu durna seni kaip toli. Išprotėjot gal. Jop, tararai. Mane traukinys partrenks, nejuokaukit, dėdės. Traukinys. Galvoji, man nebūtų gėda, jeigu mane traukinys tiesiog suknežintų, dėdė, jeigu aš mirsiu, tai nuo šūgio į kuprą. Tikrai ne nuo kažkokio susmirdusio traukinio. Nejuokaukit. Stebėkit, traukinys. Būti partrenktam traukinio gangsteris, kuris važiavo gelbėti draugelio, buvo partrenktas traukinio. Nu, pizdėt. Gėdų gėda būtų. Nu va, ir atvažiavo. Oi, tu nafik jų lesa. Turnas sen iš karto kapoja mane. Aš su šortukais ir maikute. Kur mano šarvai? Čia gangsteriai kažkokie, ne? Nesitaisyk išlindęs iš coverio. Demokratija. Balsavimas. Plus į čatą tie, kurie galvoja, kad naglis neturėtų būti modas. Ačiū demokratijai už žiauriuką, net nereikia balsuoti. Faktas, kad naglis neturėtų turėti modą. Jis kaip moderatorius yra labai nepagarbus, labai blogas dėdė.
bet vis tiek jis turi moderatorių. Ir Trevoras čia vietoj, Trevoriukas mums padės? Labai gerai. Opa, shooting skillsas didėja, nu ką, dėdės, dirbam. Čia tai misija gerulė, ne? Neatsimenu šitos misijos. Atsimenu šitą vietą, bet neatsimenu misijos. Man prigrasino, atprigazino, kad čia tipo bus labai sunku, tai žiūrim. Čia bolasai, blin. Čia sušikti bolasai, dėdės. Motherfuckeriai, užgraus trytsų naikinimą, kentė... O, Trevoras, dabar aš saugus. Neįmanoma sufeilint dabar jau. Čia sufeilint nebeįmanoma realiai. Žūdom bolosą. Čia gali switchinti tarp Michaelo ir Trevoro. Gerai. Palau. Ne. Nu tai ką tu darai? Nu tai nafik tu taisėsi tą ginklą. Pažiūrėkit, jis įžiojas mirė kaip kirminas. Nu tu jop tararai. Už ką naglis modą gavo? Nežinau, dėdė. Nežinau. O, automatiškai switchino į šitą. Get into an assault position. Gerai. Automatiškai switchino į Trevorą. Pasidūkino. Kas čia toks, blin? Michaelas irgi čia? Čia mes visi trys? Geras. Tai kad mes net nekalbėjom su Michaelu ir Trevoru. Gerai. Čia Trevoro pozicija. Varom toliau kitą poziciją susirasim. Easy. Visai kitaip misiją pradedam, dėdės. Nes pirmai visai ne pagal planą važiavau, aš įlėkiau kaip beprotis tiesiog į susišaudimą visą. Gerai, bičiuliai. Iš trijų pusių galėsime užpulti juos. Labai smart, labai viskas su mano. Čia yra taktika, bičiuliai. Taktinė šaudyklė dabar bus jūsų akise. Praskipinai katsyną, kaip suprast. Ai, kai pirmai atvažiavau, ane? Buvo katsynas? Turėjo būti katsynas? Ai, su Lesteriu kalbėjai, jis sušaukė. Okei. Okay. Blemo, keista, kaip aš jį praskipinau, dėdės. Sakėte, kad čia savaitę nesusimatysim, domai. Netikėtai nelauktai, aš ir vėl čia atsiradau. Gerai, dar Michaelą pasiemam, žiūrim, ką Michaelas gero. Irgi poziciją užėmė, pats tikiuosi. O, snaiperiukas pabūsiu, gerai. Nu ką, dabar bandom truputėlį kitais metodais. Kur tie motherfuckeriai bolas? Žiūrėkit, jau čiuožė vienas negyvas, net nespėjau sureaguot. O tai kur jie yra? Nematau čia jokių bolasų, blin. O... Va taip, bičias nespėjo nulip. Toliau. Padedam, dėdės. Davai, nemiegam. Eik, nafik, neįdomu, davai už Michaelą, už šitą Trevorą varam. Vo, kita lyga, dėdės. Kita lyga. Gerai, tegul Franklinas ieško Lamaro, o mes varom. Judam, nemiegam. Skubam, šaudom, dirbam. Nu tu kurmi, taisykis, greičiau nėra laiko. Gangsteriukai iš kiekvienos pakampės, blin. Uolačiamas. Tausokim savo special ability. Šitas kirminas, man atrodo, pirmai mane nužudė tikriausiai. Gerai, ieškom toliau, kas yra. Kas ten mėlyna mūsų draugelėje, ne? Gerai, užsitaisom iš karto ginklą, kad po to nereikėtų. Atvaro dar daugiau hebros. Gangster families are dead, bitches. Ieškok tu greičiau, blin. Neturiu visos dienos čia bandyt nemirt. Mirsi dar šitoje misijoje, nejokauk, dėdė. Supranti, pas ką tu atėjai? Pas bičią, kuris niekada nemiršta. Tik kartais. Tai čia lengva misija kol kas. Tiesiog žudyt, šaudyt ir viskas. Tiesiog reikia būti atsargiam ir viso, nieko čia nebus. Plus, Trevoras turi special ability, kur būna nemirtingas. Tai viskas čia gerai. Lamarai, blin, kur esi? Viską žudžiau. Ką čia kurmi mirt, hebrytė? Viskas. Va, kažti pasunku buvo. Labadienykė, tukai. Labadienykė. Na, ką veikiam? Ką darom? Kokie čia grūdai? Kur jis yra? Pasislėpęs, blin. Einu pasižiūrėt, pats gal surasiu. O? Oi, blin. Draugelis. Och, tu kurmiš už nugaros puolą, pasižiūrėkit. Susikaupkim. Tipo Lamaras išdavykas? Ne, jį pakišo. Jį pakišo, Lamarą pakišo ar čia pagrobė tikriausiai. Gerai, man stamina truputėlį jau mane paveda. Man mažėja gyvybės, jeigu bėgsiu greitai. Tai čilinam truputėlį. Tai čia ieško kažkas jo ar ne, aš nesuprantu, dėdės, ką mes čia darom. Tai jau tai, kad lentvėje medės ir panašiai sako grūdai.
Oi, tau čia lentvė, tau čia į medį panašu, kurmi grūdai čia yra, dėdė. Čia štiem darbuotojam. Darbuotojam pavalgyti, taigi jie ateina čia ir lesa tiesiog grūdus šitos, dėdė. Nu, nemastai visiškai. Nu, tai Franklin nenori ieškoti savo draugo, ar čia man reikės ieškoti, aš nesuprantu. Tavo draugelis ar mano, einu pats susirasiu, blin, kiek galima. Kiek galima terlioti šitom nesąmonėm lypam, go to Lamar. Ką aš tau sakiau, blin? O tai pala, kur jis yra? A, jis antram aukšte, gerai. Gerai, varom į antrą aukštą, dėdės. Per pastatą eik. Oik tu na. Jie dauginasi kaip skeriai, blin. Vienas po kito atsiranda vis. Iš kur šeštų gangsterių tie? Su šitą kiaušą kažkokį Lamarą pagrobė, o blemba vėl nežino, kiek apsaugininkų šituo. Gaujos narių tai yra. Baikit, bičiuliai, baikit, pusė gyvybių, kur tik tai turiu. Apsiraminkit. Išlys kiaušinė. Ištaškiau headshotas. Kiaušas. Liau kaip sunku juos iš tikrųjų užbaigt, kad mirtinai nušaučiau juos. Atrodo su baladoji belia kaip ir vis tiek jie blema dar atsigulė šaudo. Jei neįsi jie spovinsis, aik tu na. Tai reikiai dėdės, reikiai, bet aš kažkokį keistą metodą pasirinkau. Įmoj! Ai, nenukris dėdė. Bet, nu, svarbu gyvas, judam. Davai, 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 ne, žemynė. Nu ką tu darai, kopėtėlėm lip, viskas gerai. Matot, ekstremalus bičas, kur tu čia blabėgi? Kažkur, dėdė, kažkur, tuo įbėgsim normaliai, var vaistinėlę, matau. Viskas gerai, dėdės. Lamarai, davai varom greičiau. Crazy dude'ų Trevorą vadina, tiesiog crazy dude'ų. Gerai, viskas puiku, bičiulė, judam toliau. Užsitaisom ginklą. Matau patsą. Kas dabar dėdės nemoka šaudyt, ką? Stebėkit, viską. Važiuojam nafik, išsėsk į mašiną, judam, dėdulės. Judam jų, oi, tu kurmi, čia dar gangsteriukų yra. Net niekur dar nevažiuojam. Sėdam, dėdė, sėdam. Sio, viskas. Kas čia yra, blin? Judam. Davai, Trevorą uždusinam dulkėm, blin. Gerai, varom, hebrytė, viskas. Dabar jau varom netrumpintais keliukais, o normaliai. Gerai, sušiktas Lamaras, blin. Kiek darbo turėjom įdėt, kad Lamarą šitą prakektą išgelbėtumėm? Nu, hebrytė, tai viskas, misija... Ble, mane ten važiuoja, atgal grįžtų be protis. Čia tipo ta sunkioji misija buvo? Jo, papa, bičiuli. Nesitikėjau, kad jums tokia misija sunkia. Zdarova, Denai, zdarova. Šalta krauiška ir tyliai damagiai, gražu žiūrėti. Dėkui, Karolė, dėkui, dėdė, sveikas atvykęs, dėkui iš komplimentus. Gerai, juda, vis. Nebent mus dabar gaudys bolosai, bet tai kai mes dabar bolosai, nu tu blemba, ką tu darai? Nafik tas duris pamest reikėjo. O dieve mano. Lengviausia misijos dalis liko tiesiog išvažiuoti dėdės, bet mirėjai. Šaibų praradai laskutas. Vieną kartelį, kad miriau, tai čia nieko baisaus. Tikrai nieko baisaus. Aš skaitau, kad net nemiriau iš tikrųjų. Žinok, N-Wordas tai jau visas ribas peržengė laikas jį supizdinti. Čia N-Wordo net nėra. Tai jo pizdint nėra irgi priežasties dėdės. Viskas gerai, bičiuliai, viskas gerai. Šalta kruoškai taip, bet tikrai netyliai. Tyliai. Stealthas buvo, bičiuliai, stealthas visiškas. Važiuojam. Bliau, mano mašina į kairę šoną labai suka, nes ratas truputėlį kažkas negerai su ratu, man atrodo, pasižiūrėkit. Oik tu nafit! Nebežiūrėkit, bičiuliai, nebežiūrėkit. Tokie blaškimai, žinokite, prives mus prie mirties greitai. A, yra N-Wordas, N-Wordukai, labas. Ne, viskas gerai su N-Wordu, čia kėdešą reikėtų apraminti. Kėdešas blogiau nei N-Wordas, bliu. N-Wordas jau pasitaisęs.
Net Franklinas sako, god damn, man, who the fuck drives like that? Palaukit, čia kažkaip tai išvažiuoti reikia. Gerai, bamperį pamečiau, nieko tokio. Viskas gerai, blin. Judam, dėdės. Suvedimo reikia. Eik, tu, realiai, kai toks ratas, tai suvedimo dar niekas nedaro, čia gan normaliai dar yra. Truputėlį ten meta į kairį šoną, bet šiaip viskas gerai. Svarbu dar važiuoja ir net nedega. Mašina ratų išvertimą padarėjai, gali va į driftin. Matai, bėda, kad tik vieno rato padariau, reiktų kažkaip ir kitų padaryti. Dabar tik vienas ratas išverstas. Ryčka, pažiūrėk, blemo, Gatas Andrėjas misijas perėjos, o kiek yra jų? Kiek iš viso yra per Gatas Andrėjas misijų, neįsivaizduoju, dėdė. Daug, tikrai daug. O, Paulio, nu bent tik vieną kartą norėjo ne 10, kaip visada. Nu, Paulio, pažiūrėk, ką pridirbai. Tu matai, ką tu padarei, dėdė? Nu, bet verta, bičiulė, ačiū už paramėlę, ačiū už 5 euriukus, ačiū už gražius žodžius. Taip, miriau tik vieną kartą, ne 10. Ir viskas. Nuo šiol nemirsim iš viso, bičiuliai. Nemirsim iš viso. Dėkui labai, Paulio. Opa, padangos netekau, kaip suprast. Kur mano padanga dingo? Na, fik, jinai susprogo dabar. Gerai, palaukit, išlipam. Ko tu šaudai įsipusdurini? Ko čia jis mus šaudyt pradėjo? Įmam šitą krosinuką, davai. Judam, dėdės. O, muzikytė kokia. Normalią pasileidžiu. Važiuojam, dėdės. Su lamariuku. Maladies, Paulius laikosi savo žodžio. Kaip tik nesilaiko. Kaip tik nesilaiko, jis sakė, jeigu nemirsiu padonytins 5 euriukus, aš vieną kartą miriau. Lamarai, viskas gerai, dėdė. Tu pat supranti, su kuo tu čia kūriu neatsikelia, žiūrėkit. Aik tu nafik, blecha, jau čia nebeatsikelsiu, seniukai. Nu tai kas yra, ko tu čia guli dabar? Kelkis, gi durnelė. Alio? Kelkis. Ko jis nesikelia, hebra? Ką daryt su jo? Nemoka vairuoti, kad čia ta vis pasižiūri, blin. Ar jis mirė? Jis iš tikrųjų mirė, aš negaliu patikėti, kad taip įmanom. Kad gali tiesiog taip mirt. Aik tu nafik, vėl viskas iš naujo, blin. Viskas, čia to nebeskaitau, hebra. Kas tau supis tas teisės davė? Tas, kas leido vairuojant skaityti čatą, tai vičiūrė jum pamoka, kas vairuojat. Neskaitykit žinučių, kai vairuojat, nes bus kaip man. Arba draugą užmušit, arba patys mirsit, tai atsargiai. Nu tu durnas, dabar vėl visą šitą kelią važiuot atgal. Kiek šito kelio iš viso pasižiūrėkit, jūs durni gal? Jūs gal juokaujat? Siaubas. Čato nebeskaitau, bet čatą skaito. Teisingai, geras pastebėjimas. Apsišaukelis, blin. Sako, nebeskaito čatą, toliau skaito. Nu yra toks truputėlį, priklausomybė tokia truputėlį yra, taip sakant, tai žinai. Negaliu nustoti skaityti čatą, bičiuliai. Jeigu rašytume tokių puikų komentarų, tada ir neskaityčiau. Jūs, blemo, negalit susivaldyti. Kaip gali tokie nuostabūs žiūrovai, nu žinot, susivaldyti ir rašyti nenormalius komentarus? Neįmanoma, bičiuliai, neįmanoma. Važiuojam dabar normaliai. Viskas gerai, bičiuliai, viskas gerai. Įprotis jau skaityti, yra tiesos, taip. Ir įprotis ir šiaip noras toks yra. Kam greitosios nekvietė, jau turėjau kviest. Būčiau net nespėjęs. Aš kol paskambinčiau greitai, jau tas lamaras būtų negyvas. Gerai, matot, yra didžiausia bėda, kad aš labai skubu važiuoti, viršiju labai greitai, bičiuliai. Ir šitą trumpintą keliuką naudoju. Bet palaukit, šį kartą gražiau. Panaudojam šitą dalyką. Ne, gerai, dabar iš jūs nebeišvažiuosim. Kūrim, užklimpam, dėdės. Viskas, nei priekį, nei atgal. Skambint kažką. O, žiūrėkit, judam. Kažkam paskambint reikia, kad ištrauktų mus. Lipam, lamarai, būk geras. Lip nafik iš čia, pasiemam normalią mašiną, tiesiog civilizuotai važiuojam. Tik dabar atsarai, kad mūsų niekas nenužudytų, čia neaišku, ar mūsų nesivėja kas nors. Gerai. Tau trakerį, čia galima pakviesti tau trakerį. O, blemba. Koksai homeriukas. Lip nafik iš mašinos, tau jį per didelį. Sėsk, lamariukai, pavešiu. Va dabar tai varysim, dėdės. Sveikas, Mantai. Matau, užkibai? Ką, užkibau, dėdė, pasižiūrėk. Tas užkibimas tik maža pertraukėlė nuo dominacijos. Važiuojam be jokių problemų dabar. Muzikytę pasileidžiam gerą kokią. Davai, West Coast Classics, kaip visada, mano mėgstamiausias stotis. Ir judam. Kaip matau, super duper omega amazing driveris. Jo, esu dėdė.
Kodėl? Todėl, kad iš kiekvienos sunkios, keblios situacijos aš visada randu kažkokią išeitį. Tai čia problemų nėra, bičiuliai. Jokių problemų. Dabar kažkas už šitą ban turės problemų. Kas nutiko? Egidijų baną gavai? Ką prisidirbai? Laskutą. Su visa pagarba, aišku. Man, I was doing everything in my power to make sure you wasn't clapped. I can make sure I ain't clapped. Clearly you can't. Piksasi truputėlį Lamaro su Franklinu. Nenorėjo Lamaras, kad atsivestume Maiklą ir Trevorą. Be Maiklo ir Trevoro, aš manau, mes nebūtumėm išgelbėję pono Lamaro. Tai aš manau, jis turėtų dėkoti. Spaudi kepslokį ir varai savo negalvodamas. O tai kad kepslokas jisai sulėtina tik tai funkciją. Niekas čia nepasikeitė. Labas, Eivi, labas, labas. Važiuojam, nesustojam. Pažiūrėjau, kokias pievas tas Egidijus rašo. Egidijau, kokias čia pievas rašai, ką? Pažiūrėjau tavo pirmą video ir naujausią video, tai niekuom nesiskiria. Pirmą video ir naujausią video niekuom nesiskiria? Lempa, skiriasi, dėdė, skiriasi. Tu matėjai mano pirmo video komentavimą? Naujausias mano video neturi iš vis komentavimo, beveik. Čia toks truputėlį kaip ir įžeidimas, lempa, aš jaučiuosi įsižeidęs. Mano širdutė ką tik skilo į keturias dalis. Sveikas HS Phoenix Gokai 4 sasajots, darova dėdė. Darova. Kokybė skiriasi. Yra tiesos, yra tiesos. Nu tai kas daugiau gali skirti? Kas daugiau gali skirtis, bičiuliai? Nieko, nieko. Kokybė, komentavimas, viskas. Jeigu tą patį turinį kelinu, tai jis ir nesiskirs. Jis bus tas pats. Iš gaming turinio nieko tu labai neprigalvosi, kad būtų kažkas wow visiškai kitaip. Ant posūkių visada kepsloką naudok. Nejuokauk, Zigi, nejuokauk, dėdė. Aš šitų čitų nenaudoju. Aš jums pirmai sakiau, pas mane special ability yra va čia. Aš susikaupiu, įjungiu tunelio viziją, jokių man va tokių dalykų nereikia. Čia čitas yra, pasižiūrėkit, va. Va, kas čia kurime? Kas čia per? Kas čia per vairavimo mechaniką? Čia visiškas skemas ir čytas. Bičiuliai, juda. Mantelį 24. Ačiū dėdė už narystę. Naujas narys, bičiuliai. Dėkui dėdė. Dėkui labai. Turime dar vieną naują narį, labai gerai. Žaidimai gali skirtis. Taip, žaidimai skiriasi. Faktas, faktas, bičiuliai. Gyvas, gyvas, Šūrikai, gyvas. Stebiesi, ne? Ha. Buvo dviejonių, kad galbūt miręs, bet ne, bičiuliai, viskas gerai. Koks blaskutas buvo pirmam, buvo toks ir dabar yra. Super. Dėl to tu capakai esi čia, a ne? Va taip. Jeigu būčiau dabar kažkoks nebelaskutas, gal tavęs čia net nebūtų, dėdė. Pažiūrėjau pirmą video, sakai, blėma, patinkama šitas laskutas. Dabar ateini, o kurgi, laskutas nei biškio nepasikeitė. Va taip va, va taip va. Mano amžius skiriasi jo kristi. Tas tiesa, tas tiesa. Gerai, atvežėm Lamarą beveik. Tikiuosi, jis mum padės ateityje. Nežinau, ar prireiks jo pagalbos ar ne, bet aš labai tikiuosi, nes blema daug darbo įdėjom, kad šitas skurlį išgelbėtume. Jeigu šitas gelbėjimas buvo šiaip sau, iš geros valios, tada aš labai nusivylęs. Mum reikia draugų, pagalbos. Galbūt jis galės mūsų haistų koks nors daugelis, ką? Driveris koks nors, arba gunmenas, ar hakeris, ar kokių ten dar yra. Paskutavičius. Pastrimas vyksta, nes damagienės nėra namuose? Galbūt ir teisus, dėdė, galbūt ir teisus. Sutapimas, nėra damagienės namie ir strimas vyksta? Nemanau, bičiuliai, nemanau. Ne, o šiaip pagrindinė priežastis, dėl ko šiandien vyksta streamas, tai dėl to, kad noriu šitą game damušt, pabaigt ir viskas. Sakiau, aš neužmigčiau naktį, jeigu šitą game'o nepabaigčiau, tai reikia pabaigt, blin. Neplanavau visiškai šiandien streamint, bet kažkaip vat užėjo noras pabaigti žaidimuką, sakau, davai važiuojam, dėdės. Nes nėra, kad labai daug liko jo. Spectro, labas, labas. Jau pinigų prašo Kirminas. Užstrigau su kėdė, hebra. Galėtai kanale perdėti laskuto planas. Eitvido planas pervardinsiu. Tinka toks variantas, dėdė. Su tokiom savo nuostabiom idėjom, iški patėlė, gerai? Per mažai pinigėlių? Va taip, maladiets, bly. Maladiets, va toks požiūris turi būti. Pažiūrės tavo stream dar kartu, žaipinai pažais, kad tą 5. Nice, nice, labai gerai. Labai gerai, dėdė. Aš pats esu užsihaipinęs šitą geimuką, pabaig. Šiaip labai smagiai man jis dabar žaidžiasi. Nuo užpraito streamo jau daugmaž labai smagiai žaidžiasi. Kažkada esam labai seniai bandę streamint, tai kažkaip labai buvo neįdomu uždimo pradžioje. O dabar blemba, užsikabinau, viskas čiki, tikrai. Labai čiki viskas.
Pirma pašaukė mane ir visi pradėjo stumti, kažkoks randominis vapšie grasint pradėjo. Nesupratau, kas čia toks? Egidijus. Egidijus, blin, jis toks yra biški nervingas, labai tai atsargiai. Su Egidijum nejuokaukit, bičiuli. Susipyko dėdės. If something good comes up, I hit my dude, man. Chill out, all right? Yeah, whatever, nigga. You just hit me when you find out what the true concept of friendship is, nigga. We came from the sandbox together. I know that. I got you, dog. If something good come up, I got you. Yeah, whatever, nigga. I'm in the turf, nigga. Kaip ir sakiau, jeigu kažkas atsiras, pasikviesim Lamarą į pagalbą. Oho, laskutai! Laukia jau tiesiog. Pyzinkit jūs, nafig, iš atsistokit, blin. Tas blemo Deivas jau kažkoks apsinarkašinės atrodo. Fuck his wife or something, or invade some fucking country. No, no, something more sensible. Something that's gotta be. Hey, when the timing's right, you're gonna take old Trevor and put him out the pasture, homie. Michael will be sensible, but Trevor won't be... Mums reikės nužudyti Trevorą? Turėtų būti mano modelis ant Franklino. Rimtai, kur Hairadirio modas per GTA 5? Koks dar modelis, blin? Ant Franklino tavo modelis? Tai žvairas, storas... Ir kur čia dar tipo toks turėjo būti, dėdė? Aš kuo toliau nuo tavo modelio dariau Franklino, nejuokau. Aina nafig? Man davė užduotį nužudyti Trevorą, holy fucking shit. Lamarai, gal tu nori nužudyti? Old flossin' ass nigga? Kaip supras dėdės? Senas... dantų tarpus valantis nigeris, tipo taip, čia kažkas tokio. Okei. Okay. Gerai, bičiuliai, nu blem, čia tai užduotėlę gavom. Pasižiūrim, kaip mums sekasi, bičiuliai. Labai mėgsiu žiūrėti šitą čeklistą. 8 misijos liko. Vienas ženklis skaičius ir džimiukas kažką. So my dad's not a like complete as so I'm going to the premiere of his movie. Opa, Michael savo filmą kažkokį turi. Premjerą varom, bičiuliai. Okei. Okay. Bet varom dabar pas... Pala, pas Lamarą nebūtinos misijos, a ne? Assassination. Nebūtinos misijos. Tai varom pas Michaelą dabar viskas, su šituo baigiam patsu. Tik žinau, kad paskutinė misija žiauriai ilga, šikur tapšnuo, man zin, bičiai. Viskas, man zin. Tu pasakėjai N-word. O dieve, aš pasakiau N-wordą, nesikreipdamas į jokį konkretų žmogų. Aš tiesiog jį pasakiau. O dieve, o ne, kaip blogai. Tu N-žodelį pasakėjai, o jie tau kletkau. Ar mes darželėje, bičiuliai? Skambinam Deivui, tu išsiaiškinsim, kažkai per škūdas. Tripina Michaelas, kažkokia tripi stoti. Pas Lesterį, o ne Lamarą. O aš sakiau pas Lamarą, nu tai ten pas Lesterį turėjau omenį. History's written by the living, okay? We can pin most of it on Agent Sanchez. I get that story right and the agency and bureau will back off. The problem we need to deal with is Trevor. Trevor? Why? Prime Meriwether, Chinese gangsters, general insanity, and so on. I can spin Steve the Trovitsko labas. But not Trevor. Ir Michaelas nori, kad nužudytų Trevorą. Ta prasme, nori, kad Michaelas nužudytų Trevorą. Nu įdomu. Įdomu, kaip čia viskas pasisuks, dėdės. I have no idea. Tie debilai prašo nužudyti Trevorą, nes jis yra rakštis subinėjai visom prasmėm. Ar mes tai padarysim? Jeigu tai kažkas darys, kuris iš jų tai padarys, bičiuliai? Ar aš turėsiu galimybę pasirinkti? Ar aš iš viso jį žudysiu ar ne? Vėl neįžino. Mums reikia normalių drabužių dabar, kuriuos aš realiai... Aš apskritai su normaliais drabužiais, su kostiumu, blin. Nafik man čia eiti iš tą paratuvę. Čia žiūrėjo toksido in Ponson Bates Attent Melda premiją. Gerai, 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 toksido kažkokio reikia specialaus, bičiuliai. Kiek eurų turi kristi? Daug, pakankamai daug. 1,400,000,7,8,8,2. Labai daug, blin. Aš realiai esu milijonierius. Šitą toksido reikia, ne? Own but not equipped. Nu tai gerai, equipinam ir viskas, bičiuliai. Pauliau, dar vienas narys, dėdės. Ačiū, ačiū, Pauliau. Ačiū tau už narystę, bičiulis, sveikas atvykęs. Dėkui labai. Ko čia visi taip visi užsirusino, kad nigą pasakėjai? Argi čia užsirusino kažkas? Ne, viskas gerai. Ką tu čia veiki, blin? Į limuziną varom, bičiuliai, kokia gera misija turėtų būti. Varom tiesiog į premjerą. Ir dar man nereikės vairuot. Tobula. Va taip, bičiuliai, važiuojam, atidaryk tą šampaną kirminę. Su sunum varysim. Lorenzai, sveikas, dėdė, sveikas, tu pasižiūrėk, švenčiam, blin. Michaelas, producerius.
get to work. And I'm gonna get a sports car and a drug habit before appearing on Reality Rehab Show. And then I'm gonna sell my story and become really judgmental. And I'm gonna use all the contacts I make in treatment programs to become a producer too. Holy and shit. I'm gonna make even shittier movies than my dad does. Tai pirmą perinam, kad tą pink. Pirmą perinam, po to pasižiūrėsim. Dar palauk. Neaišku, kada mes įperysim. Gerai, skipinam šitą vairavimą, tegul jis ten paereliuoja už kadro. Atvarėm, bičiuliai, raudonas kilimas, tu durnas, seni, pagaliau. Mano visi nuopelnai. Bus įvertinti, bičiuliai. Sveiki, sveiki, taip, taip, tai aš, Maiklas. Maiklas Korleone, garsusis, filmų prodiuseris. Štai mano sunus Džimis Korleone. Judam, bičiuliai. O dieve, pasirašyk man ant krūtinės. O dieve, koks jis tobulas, pasižiūrėkit jo barzdą. Varom. Čia blemogi. O, Lazlovas. Aha, Oskarus išsiemė, norėčiau krūtinę pamatyti, dar špenspelis yra. Donut Carl. Solomonai, zdarova, seniukai. Eik, tu kaip gerai čia pavarėm, dėdės. Nai, su šortais sunus atėjo. Ai, rimtai, blin. Taksidau šortai. Nu ir kuo šešta misija baigsis? Netikiu, kad tiesiog ateisim į premjerą ir viskas. Vokie, dažas sako, šitą hujieną irgi misiją. Jums šiandien visos hujienos misijos, viena po kitos viena hujienos misijos, dėdės. Really modern stuff. Pervert. Come on. No. Let's go over here. Lying, okay? I never had surgery. Come on. Milton, hi. Sorry to bother you. Quick question. Get in here tight. Loved the movie. Okay, tai mes filmo nepasižiūrėsim, dėdės. Gal susišaudimas bus? Blemo labai, labai nustepčiau, jeigu šitame GTA 5 žaidime ir šitoje misijoje būtų susišaudimas. Nes čia kiekviena misija realiai yra susišaudimas. Čia buvo sarkazmas, beje, bičiuliai. Come on, let's get in there. Ir einam į filmo peržiūrą, premjerą. Lazlovai! Išvadina pimpalų ir pabėga. Nu, blin. Po paskutinio mūsų susidūrimo tikrai. Aš irgi jo vietoj bėgčiau. O, šitas kirminas. Dievinas, blin. Ką tu čia darai? Su šituo šūdu nesifotografuočiau net už pinigus. Net Džimis pasimetęs atrodo. Ką jis pridirbo, užstrigusi namie žmona sakė, žmona man ros pagrobs. Ką? Nu, blėdė tu! Aivar ir dukra irgi, gerai, pyzdam namo, viskas, važiuojam čilint. Džimi, davai varom. Save your family, holy shit! Biškai ant spaudimo tokio užduotis, sakyčiau, užgelbėk savo šeimą. Oi! Aš pakeliui gelbėjant šeimą dar partrenkiau nekaltą moterį, kuri galbūt irgi turi šeimą. Skubam. Skubam. Teisingai, dėlės. O, tai advokatą, ai, advokatę, tipo sako, nužudžiau. Ne. Pati jį bėgo, blin. Lėktuvas ją sutaranavo. Sutraiškė. Mėsytę padarė paršą. Bok tu kūrime. Kokie čia dėdės atvarė? Imam kalašą iš karto, blin. Va taip, blin. Oi, tu naf, kas čia nutiko? Amanda died, why? Aš iškelbėjau ją, kodėl jį myrė. Arnelis, sveikas, sveikas, Arnelis. Sveikas, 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 dėdė. Svat, burys, puls tave, jaučiu. Kad aš jos net nenušoviau, blin, aš ją net nepataikiau. Nubas sako, prie ko čia dėdės, nu pala. Nu gerai, su kumščiu sudauži. Oi, tu nafi, dabar jau jis nušovė. Geriau jau negelbėtum, nu tai va, negelbėjau, Andriau, negelbėjau, blin, tada nušovė tas patsas. Į koją, blin, va taip, bėk komanda. Šūdžiau, tu kur vidu feilai per tave. Nevykelis prakeiktas. Viskas gerai, nesijaudinkit. Take out hostage taker. Ok, tu kurmi čia hostages. Va taip, va, blin. Sūlės jau nafik tą šūdą. Viskas gerai, tetos. Laikykit kardanus, blin. Barzotas šūdas negyvas. Aš jau penktą kartą aš tik perėjau.
Aš perėsiu dabar iš pirmo karto, nuo dabar aišku. Nesijaudink dėl pliko barzdoto dėdės. Nu šūdžiai. Turėk pažasti bėdą, gaidį. Žudom nafį. Visą namą užatakavo debį. O eik tu nafį. Tu durnas? Čia pipiets, hebra, kažkokie blembo. Labai rimti dėdės atvarė. Įzdink iš vaizdo. Gerai, su gyvybėm prastai, bet matau ant spintelės yra vaistinėlė. Labai viskas gerai, dėdės. Judam toliau. Kas tau it's over, kirminė? Kas čia ką daro? Kas čia ką sako? Opa! Special ability! Dar kurmi greudyje ir lyja. Tai kad iš trečio karto perėsi varškiau, tu čia nesiskaito, dėdė, nuo dabar. Nuo dabar iš pirmo karto perėsiu. Jie du feilai nesiskaito. Nuo dabar skaičiuojam, jeigu dabar va nesufeilinu nei karto, reiškia iš pirmo karto perėjau. Viskas, va taip. Ramiai, wow, bičas gulintis blindar šaudė. Sačia galo prie jų tiesiog bėgi, kai priklauso dėdės Terminatorius, tu pasižiūrėk blind. O, va tau ir Terminatorius. Visalas. Viskas normaliai, viskas normaliai. Opa, what was that blind, kas čia blind, sūnus? O, tu kurmi, va tau Jimmy's blind, su bongu per galvą, Hitman style. Ačiū Audriu, ačiū labai, malonu, kad užsuki visada į streamus. First person stealther, žiūrėkit, įbegina, blin, prisižaidęs. Tėva, įbegina. Eik tu nafig, blin. Prisižaidęs, blin, kurmi, tėva už įbegino. Piški nepataikė. Eik tu nafig, čia gera. Atomas gera šitos misijos, labai gera, super, super. Užskaitau, dėdės, užskaitau. Viskas, kas čia nėra ką veikti, bičiuliai. Easy čia tos misijos, aš nežinau. Kuris ten sakėt, kad ilgai užtrukot prieš tos misijos? Viskas. O tu persirengi, kur toksido mūsų? Yra išsikraustę Amanda ir vaikai truputėlį. Visi nori nužudyti Michaelą. Negerai, sapą guvokį. Ant bajos įsinčius Andrėjas persas rodo, kad keturis žaidžiau, bet daėjau iki San Fierro. Holy shit. Šiaip iš tikrųjų trumpas tas San Andrėjas. Seniau atrodo ilgas, o šiaip labai lengva visą pirmą Los Santos miestą pereit per, nežinau, per tas keturias kokias valandas. Gerai, dėdė, mes esam labai rimtam pavojui. Los Santos dėl Piero, Pier, gerai, labai rimtam pavojui esam, bičiuliai, nežinau, kaip čia išeisim iš tos situacijos. Varom prie H raidės, kas yra H raidė, nežinau, bet važiuojam. Ajajai, problemytės, žmona nepaliks vėl. Liam, taip išgelbėjom žmoną, aš netikiu, kad paliks. Man atrodo atvirkščiai. Žmona kaip tik dabar, mes prie žmoną dabar pasikėlėm respekto taškų. Išgelbėjom žmoną, dukrą ir realiai sūnų net galima sakyti, tai wow. Mes parodėm žmonai, kad šeima mums yra pirmoj vietoj. O dabar vėl nežino, ką darysim, dar babkių reikia užsikalt, dar tą. Union Depository apiplėšti reikia, didžiausią haistą žaidime padaryt. Užsikalt babkių 200 milijonų ar kiek ten gausim, pasidalinsim ten ant trijų ir viskas, dėdės. Milijonierius visam gyvenimui, filmų prodiuseris, su šeima, santykiai tobuli, viską sutvarkysim. Sūnus mane išgelbėjo, jo, jeigu tybeginimą tėvui ant veido vadintumėm išgelbėjimu, tai jo. Bet šiaip jo, iš tikrųjų išgelbėjo, taip. Maladiet, Jimmy's, maladiet sūnus, netoks ir laskutas. Žaidimo pradžioje tėvas vien neigiamus dalykus apie Jimmy sakė, o dabar prašau, jeigu ne Jimmy's šito tėvo nebebūtų dėdės, tai reikia piškis duoti pakarbos sūnui. Zdarova matai, zdarova, sveikas sugrįžęs dėdulė, sveikas sugrįžęs. Paskutinis haistas, dar ne dabar dėdulės, dar ne dabar paskutinis, dabar dar kažką, pala. Ar H raidė reiškia haistas? Ar H raidė reiškia haistas? Taip, H raidė reiškia haistas, dėdės, pasižiūrėk, septynios misijos. Septynios. Tu palaikai misijas ir nebežais daugiau. Aš perėjau šitas misijas, jeigu tą turiu menį Moniką, ir aš viskas, jo, nebežaisiu. Amanda! Simba, ačiū! Tu jau dėdė? Jo, dirbu ties tuo.
Jo, jūs saugus, saugus, neskambinė, gerai, Simba, dėkui už 5 euriukus. Klausi, ar bandėjau įstoti į Epsilon sektą su Michael internete, susirask juos, o kas ten bus, dėdė? Ačiū labai už euriukus. Kas bus, jeigu įstosiu į Epsilon sektą? Klaustukus irgi vykdysi? Ne. Tik pagrindinės misijas. Nafik tie klaustukai, dėdės. Nafik tie klaustukai, gana, kiek galima, blin. Padarom pagrindinę story misijas ir viskas, ryšam reikalus, dėdulės. Kur čia tas įėjimas, blin? Alio? Where is the fuck, man? Nerandu, nematau. Ai, va, blin, čia tiesiog jis tripaką reikia. Jop, tararai, Augustai, sveikas. Tau reik šiam trijų ir visio. Rimtai? Kebra, rimtai? Ai, Epsilon, tai side questai sekto. Jo, žinau, kad side questai, bet kas ten gero? Įdomios misijos ar ne, ar verta? Gerai, atėjom vėl į stripagą, kaip visada tradiciškai, prieš einant pas Trevorą ar pas Lesterį ar kur čia eisim, biškį nusipirkim. Vodkės biškį, įpil gerai. Nu, ne vodkė, bet tiks. Užskaitom, opa, va tokį bi, lengvai suėjo. Gerai, biškį jau linksmiau, biškį linksmiau. Gerai, gana, verta įdomios tikrai, ane? Pagalvosim, bičiuliai, neįsivaizduoju, kas ten per sektą ir kas ten per misijos. Tas dar sėdi, blin. Kiek ateinu, tiek įsėdi, čia pasižiūrėkit, apsipatenkinęs visas. Ar ne per gerai tau, dėdulė? Gal reikia vyriškos kompanijos į draugiją, ką? Dėdė, ne? Nu kaip nori. Nuostabus klausimas, Vaidai. Geriau būčiau jo negirdėjęs. Darovas, seni. Jo, I'm serious, nepatinka kažkas? Judam, pasižiūrėsim, kas čia bus. Priklauso, kaip mastai, jei 5 km ar kiek ten dykumoje vaikščiot ir vėliau dar kažką padaryti dėl kulto, tada taip, labai įdomu. O, okei, ką tik grįni mane atbaidė nuo šito Epsilon viso kulto. Man atrodo, pinigų gali gauti iš Epsilon, nereikia man pinigų. Jau ko man pinigų nereikia, virš milijono turiu. Nagi, nagi, ar čia haisto pasiruošimas? Fuck you, excuse me, enough! Iš karto vos tik susitiko jau pykstas. Okay, this is it. We have two viskas? Options. Darysim šitą didįjį haistą, hebra, jau? Okay, option one. We hijack their armored cars. We take the crews hostage, and then we infiltrate the depository. Now, once you're in there and you've got the score, we send in a team of modded cars. You load up, you get out. Nieko nesuprantu, ką jis čia sako, bet man mažiausiai suprasti reikia, bičiuliai. Ai, dar turiu pasiruošt, okei. Okay. Tai čia pasiruošimas pagrindiniam haistoje, ne? Okei. Okay. Baisus reiktais reik skraidyt, imk A būdą. Iš kur tarp žinau, dėdės? Man patinka iššūkis. Kuo sunkiau, tuo geriau. Tai gerai, aš nenoriu iš karto nerti į šitą blembo haistą rimtą. O tai šitas pasiruošimas gal skaitysis kaip tos misijos prieš šiam devynių, ne? Recap, these are our options. We try to make them give us the gold, or we drill a big old hole in the side of the bank and we take it out. If you're drilling a big old hole, you'll need a big old drill, a tunnel bore machine. I'll locate it, but you have to steal it and store it near the bank. They're excavating a new part of the metro network around there, so that's where you'll go in. We'll need choppers for the getaway, too. Trevor has one we can use, the other can be bought. The guys on the ground will need a getaway car, so get something fast and tough, and then modify it as much as you can to increase your chances of getting away from the cops. It's gotta be stored in a parking garage near the UD. There's gonna be a lot of heat, so think about that. I'm forgetting something. Oh, that's it. We'll need a train to land the gold on and take it to the warehouse. You'll have to steal it. Again, I'll send you the details. Now, if you're interested in the more, subtle approach, hijacking the armored cars and so on, you've got to get some police stingers. Only cops are licensed to have them, so that's a headache of its own. What else? You'll need to get a hold of and mod some getaway cars. Normal suspension's gonna give out under a couple of tons of gold. Whoa, man, a couple of tons? 4 tons in total. Keturios tonos aukso. Fuck me. 4 tonas aukso vešim, dėdės. Va taip va, blin.
Kodėl nebežaisiu daugiau, vad būtent, Domas gerai pasakė, nes perėsiu žaidimą. Ir viskas, važiuosim prie kitų žaidimų. Sveikas, Granoksai. Kodėl pakeitė profilio backgroundą, nes viską pakeičiau, dėdė, nes viską pakeičiau. Visi streamo overlay pakeisti, backgroundas, banneris, YouTube'ės kanalo ir taip toliau, dėdulė. O išsilaikęs labai gerai, dėdė, viskas gerai, viskas pasaka, pasaka viskas, dėdulė. Ir šiandien užbaigsim šitą GTA 5. Nu, decide approach. Approach A, approach B. Obvious ar subtle? Subtilus būkime, ar tokie, kaip sakant, bliamo, tiesiai į snukį. Viens, du ir viskas. Obvious, ane? Nu, davai, imam B. Imam B, du žmonės pasakė. Ką gero čia turim, Taliana, Martinės, Edi, Thor. Aš imsiu Edi šitą, nes jis blemba, nors ir daugiau babkių pasiemo, bet patikimesnis bus. Patikimesnis, čia tikrai nebus lengva, tai mums reikia patikimų blemba dėdžių. Ok, nieko brangaus nereikia. Taliana, she's supposed to be good, and she'll work for way less than she's worth, if you believe that. Antrą gali pigų imti. Imam šitą tetą, kur išgelbėjom ją. Mes jai padėjom, dabar nori iš jos to paties. O taip va. Gerai, Edis Tohas ir Taliana Martinės. Let's go, motherfuckers. Palašiau, pasirinkau iš tą gaidį, ko tu nori. Oi. Oi, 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 kaip grįžti, palaukite, bičiuliai. Aš noriu truputėlį pakeisti. Va, gerai, gerai. Pirmą reikia imti brangų, antrą reikia imti pigų, trečią reikia imti Gustavą, nes jis kietas dėdė. Jo, atvirkščiai. Gerai, viskas, va taip. Kaip suprantu, taip reikia. Gerai, viskas, bičiuliai. Kuo pigiau, kam tau tas šaibas mėtyti į balą, juk esi profesionalas. Ha, tu kai tu nori, kad feilinčiau, ane? Tu nori, kad feilinčiau. Imam vyrėją gal, vyrėją. Pofik yra, big one, small one, mum pofik yra. Enter. Gerai, tunelio nuobodos mašiną pasiimkim ir viskas. Super, bičiuliai, dabar tai pavarysim. Patiko, kad ta 4D balda apgeitonį ir tas baikerių patiko, dėdė. Seniai pereitas, jau ir pamirštas iš tikrųjų, bet patiko, jo, patiko. Gerulį DLC iš tikrųjų. Gaila, kad ta 5 taip ir nesulaukė jokio DLC normalaus. Vilis, sveikas. Kind of vain asshole who's stuck working with you, you douche. Okay, all right, ladies. We gotta move. Come on. Judam, dėdės, gana čia malt šūdą. Kiek galima šnekėt, varom, dirb. Pas tave RGB klaviatūra, tikrai taip, dėdė, tikrai taip. Kaip 22-aisiais be RGB klaviatūrų, pelių. Pas mane viskas RGB, galima sakyt. Net kilimėlis. Nu ką, dėdės, einam pasiruošti rimčiausiam haistui šitame žaidime. Pažiūrėsim, kas ten gero, kas ten baisaus. Galbūt jokio feilo nepadarysim, kuo aš labai abejoju. Viskas normaliai, dukryt. Kodėl neturėtų būti? Tuoj sutvarkysim viską. Yra ten su Lamaru, misijų žiūri gerų, ten kaip ir DLC, bet per online. Jo, Pauliau, per online yra visokių DLC. Ir su Franklinu yra tas Dr. Dre DLC, kurį mes žaidėm. Ir kitokių DLC yra, bet tokio va single player grinai DLC tai kaip ir nėra. Nu ką, dėdės, ką darom dabar, klaustukai? Kas čia per klaustukas? Strangers and Freaks, no. Tai ką man dabar daryti? Kur man gauti tą bor kažkokį šūdą? Alio? What should I do? now? Ir visas kūnas tavo RGB, aišku, dėdė, fakt. Ok, there's a tunnel bore machine, get away wiggles required for the setup, gerai. Depot East LC, it's out in the yard, there are guys working there, gerai. Taip, pasiemam šitą reikalingą aparatą. Ir po to dar getaway karą pasiimsim. Savo getaway karo negalim naudoti, savo automobilio nuosavo, kaip getaway karo negalim naudoti, tai turėsime ieškoti kito. Geras gabaliukas, jį. Legendiniai laikai Dr. Dre DLC. Nu, kaip čia pasakyti legendiniai? Nėra legendiniai. Ganėtinai palyginus dar šviežias tas DLC. Taigi legendinio statuso dar toli. Gerai, bičiuliai, vėliau tą gerą vaikarą pasiimsim. Varom dabar šitą gaidį, pasiimti įrenginį tą kažkokį. Jau, seniukai. O čia patiunintas kažkoks dėdės. Su doleriais pasižiūrėjai, kas čia per ratai. Nuo kada tokia tačka patobulinta, aš nieko netuninau jos, kas čia vyksta. Kas jie per haistą reiks Trevorą nušaut, tai nušausim nafik jį. It was satire or parody or something. I didn't mean it. Jim,
You're taking me up Phantom Canyon in this charcoal-colored Landstalker to punish me for trolling you? If only someone would save me! Ko jis čia svaigsta? Help Jimmy, eik naf! Jo. Okay, well, how much of my father's money do you think it'll take to get me out of this situation? Gerai, kad ir ko jam reikėjo, neturiu laiko. Ieškom dabar. Ką čia reikia padaryti, dėdės? Kažkokio aparato reikia, ne? Jeigu aš iš viso čia atvažiavau. Pala, pasižiūrim, ar tikrai čia atvažiavau. Nu, kaip įrodė čia. Jimmy patiunino. Ai, tai jis ir ratus patiunino, aš tada nemačiau, tu kurmi. Jop, tararai, kas čia per tiuninimas? Aš gavau tik tai hornatą. Garsinį signalą pakeitė. Ar tikrai man čia kažką reikia daryti, bičiuliai? Kuris mėgstamiausias character dabar? Vėl neįžino, žinok, nei vienas gal sakyčiau. Visi man jie vienodai neįdomus iš tikrųjų, jeigu reikėtų rinktis. Nei man Michaelas kažkuo prie širdies, nei Trevoras, nei tas Franklinas. Tai ką, žinau, man jie tokie. Tai palaukit, bičiuliai, tai kaip supras, blin? Ką čia man daryt? Pavaikščiu. Vaikšto. Yra čia kažkas gero, bičiuliai. Nesuprantu net, ko ieškau iš tikrųjų. Trevoras gal charizmatiškiausias iš tikrųjų. Rado, kur sminukai renkas, pasidalinom Discordą. Radom, kur sminukai renkas, pasidalinom Discordą. Kaip supras? Sminukai. Smelinukai? Lipk į mašiną, nu pala, lipam, pasižiūrim, kas čia vyksta. Traktorių gal pasimt šitą kažkokį, net ne traktorius čia. Pala, negi mums jo reikia. Pabandom, iš daugiau nėra, ką imt. Gerai, sėdam. Is suitable to use for a getaway? Nu taigi ne getaway, ieškau, blin. Nu man sakė, čia varyt, o kur mano dingo? Tu durna, seni, prapuolė mano mašina. Nu pala, bandau išeiti iš čia. This train, ai mum traukinio reikia? This train, any locomotive and flyer of glove will do. I've sourced the sky crane to do the pickup. This was the train. What the fuck is happening here? What is he talking about? Žiūrėkit, atsirado dar kažkoks dalykas. Važiuok toliau, kad atsirastų misiją vėl. Nu gerai, varom. Ar čia mes apsižiūrėjom tik tai kažką, ar kas čia per velnės buvo? Gerai, nesvarbu, kebra, varom. Jeigu čia nieko nėra, reiškia, mums nieko daryti čia ir nereikia. Sėdam į šitą nuostabų amerikietišką automobilį ir judam toliau. Pasižiūrėsim, kur čia mums dabar reikia keliauti. Aš nesuprantu, aš nematau mapę, kur man rašo, kur važiuoti, negaliu pasižymėti. Nu gerai, važiuojam tiesiog. Man tai patinka, aš GTA 5 characteris damage planas. Opa, nice dėdė, nice, dėja tokio nėra. Dėja, o, vis tiek yra HS, atsirado, kai nuvažiavau toliau. Nu nelabai suprantu, kas čia vyksta. Aš negaliu į tave žiūrėti, toks boomeris. Tai kodėl tu streamė, dėdė, ką? Aš negaliu į tave žiūrėti, bet kiekvieną streamą vis tiek žiūriu. Tiesiog negaliu atsispirti, nors tu toks boomeris į man nepatinki. Tai kodėl tu žiūri, dėdė, ką? Tu gali ir tau patinka. Tau patinka į mane žiūrėti, tu nemeluok, gerai? Nei kitiems nemeluok, nei savo nemeluok. Tu mane dievini, dėdė. Tu mane dievini. Ir dėdė, dėl to aš ir tave dievinu. Man buldozerio to reikėjo rimtai? Labas, Eligijau, labas, labas, labas. Ai, gal per Džimio skambutį dingo rimtai? Gal jūs gerai sakot? Taip ir nesuprantu, hebra. Neatsidaręs pas mane tiesiog šitą teritoriją, kur man reikia važiuoti, dėl to ir nerodo žemėlapį. Nes netidaryta, blin. Nu bandysim čia kažką ras, dėdės. Aišku, mašina pas mane ganėtinai prastoka, sakyčiau, bet užteks. Kas čia per šūdas groja, blin? Kuo mano vaibas? Dži, damagė nesutaužė stipriai labai už vakar. Ne, visiškai nesutaužė, dėdė. Gražiai tvarkingai išsiaiškinom viską. Negi, viskas gerai. Taigi ir važiuoju į HS, važiuoju, gyva, matai. Važiuoju į kitą HS. Nes pirmai nuvažiavau į HS ir nieko nebuvo, blin. Dabar važiuojam į kitą. Tau reikia discoverint, taip, žinau, kad reikia discoverint. Netidaryt, aš tą ir turėjau menį, va, važiuoju link ten ir pasižiūrėkit, jau beveik atsidarė. Va, atsirado, eik tu nafi kaip toli. Tu durnas, kas čia per atstumai, blin. Gerai, važiuojam. Su nuostabia muzikyte, judam, bičiuliai, judam, ruošiamės haistą. Sakot, ilgas haistas bus, dar geriau, bičiuliai. Dar daugiau progų man bus jums įrodyt, ką aš sugebu, blin. Labas, gvidai, labas, dėdė. Pasižymėjau, dėdė, aišku, be pasižymėjimo faktas, kad pasiklysiu, čia net nėra kalbų. Man kaip smėlinukui, blemba, sergančiam Alzheimeriu reikia būtinai viską pasižymėti, taip niekaip čia nerasi nieko. Šiaip šitam mieste nelabai orientuojasi visiškai. Pavyzdžiui, San Andreasą, tai blemba, mintinai užsimerkęs jaučiu, orientuočiausi jame.
O čia tai be šansų. Kaip vieną kartą perėjęs, tai žinot, logiška, logiška, kad nesiorientuoji. Bet tas iš jūsų dabar meluoja, nes Damaginė vakar rašė, kad tau vamzdėts. Čia palikime, žinai, paslaptyje. Aš gyvas, gyvas. Matot mane, matot. Streamas vyksta, vyksta. Viskas. Daugiau klausimų neturėtų būti. Tai va, dėdės. Viskas normaliu. Ir sako, bus feilas. Nejuokaukit, bičiuliai. Jokių feilų. Kelinta misija. 60, kokia trečia. Pasižiūrim greitai. Kokia čia dabar misija, dėdės? Šiam tris įvykdžiau. Šiam tris įvykdžiau, tai šiam ketvirta misija dabar. Jeigu čia skaitosi kaip misijos. Jeigu šitas pasiruošimas skaitosi kaip misijos, tai easy, bičiuliai. Labai easy. Skaistės korn, ne, nebandysiu. Žinok, vakar žiūrėjau, mačiau ir Žaba Giedrius žaidė, kad ten kažkoks, blemo, miego geimas. Labai jisai yra, sakykim, netinkamas streamui. Reikiu to pagalbos, Trevorai. Traukinį tą nupizdinsiu, biškiai, kad padėtum. O, super. Ten, kur Trevoras, bus viskas puiku. Jis mums su savo nuostabiais piloto įgūdžiais padės pagrobti, užgrobti traukinį, bičiulį. Sėda magis dabar be kuojų tik. Tu kai ne, dėdė, baik. Viskas gerai, jūs nejuokaukite. Nejuokaukite, gerai. Truputį pakeisim traktoriaus, atsiprašau, traukinio trajektoriją, ne traktoriaus. Zdaro, brigadioras. Va tavo, bosas, blin. Drįsta dar kažką aiškinti. I gotta call the boss. Į taikosi su Kalašnikovo. Bičas. Viskas. Nespėjot bosui paskambinti. Gerai, keičiam truputėlį kryptį. Ir viską padarysim, dėdė. Stebėkit, blin. Norėtus daugiau pamatyti tokių žaidimų, kai buvo Euphoria. Mantelė tuo išeis. Žinok, lapkričio mėnesį išeina vienas labai geras geimas. Labai geras geimas. Devil in Me ar kažkas tokio. Tai žodžiu, žaisim tokio tipo geimą. Ir The Wolf Among Us irgi norėčiau ateityje pažaisti. Ten truputėlį labiau kaip The Walking Dead, bet irgi, nu, panašaus stiliaus. Gerai, laukiam, bičiuliai. O kol laukiam, neturim ką veikti, galime truputėlį patreniruoti kojytės. Va taip, opa. Davai, davai, pasportuok. Nu gerai, viskas, susikaupėm, dėdės. Tai jau prakaituoja nugarytė. Atvaro traukinys, gerai. Nu, laukiam, žiūrim, kas čia bus, dėdės. Gerai, jis išvažiuoja. All you had to do was follow the damn train. O šūdas, jeigu aš turėsiu valdyti čioperį, viskas baigta, dėdės. Viskas baigta, blin. Streamas baigtas. Aik to nafig. Kas čia per išgama? Kas čia per šlikštynė? Tokio šlikštaus čioperio dar nesu gyvenime matęs. Nu, hebra, dabar pasiruoškit feilų maratonui. Oi, čia feilinsim, blin. Laurinai, labas. Tas kontai vaikštai puzlės sprendi ir kartais šaudais nieko ypatingo. Jo. Streamui tikrai nieko ypatingo. Jo atmosfera labai gera to game ar taip toliau, baisi. Bet streamui ten blembo, nebent miego norėsiu, kada tai galėsim pažaisti. Na, o ką dabar daryti reikia? Gerai, čia kažkoks... Ai, paimti Maiklą tikriausiai. Gerai, Maiklai, kur tu čia? Ai, ne, traukinį reikia paimti. O tai nafik man tas veiktas, prins, ką čia man daryti? Kebra, negi man reikės traukinį prisikabinti. Tu durnas, seni. Traukinį reikės prisikabinti prie saiktasparnio? BMW Mafia, labas. Supelyti šitą misiją Rest in Peace. Bala, dėdė, apsiramink. Konteinerį paim. Kurį? Čia daug konteinerį. Ai, nedaug, trys. Bet čia kūrėme, čia ne konteinerį reikia paimti, dėdės. Palauk, blin. Kaip man jį paim, blin? Imt nafik tą gaidį. Mum traukinį reikia atkirsta, ne? Ar rimtai konteinerį? Tai gerai, tai traukinį ir bandau prikabinti. Gerai, kam čia tas durnas, nedurnas. Usičiau, kurmi, žertva tu su visa pagarba. Nerzink manęs. Suka, zigaudai, tu kietas. O, dėkui, dėdė. Dėkui. Palaka, šokį mygtuką reikėjo spausti. Simba, ačiū, dėdė. High on life, nežaisi per streamus. I have no idea, kas čia per game'as. Būtinai pasižiūrėsim, dėdė, gerai? Pasižiūrėsim high on life. Nieko tokio negirdėjau. Konteinerį. Tai konteinerį ar patį šitą pagrindą traukinio? Apsispręskit, nafik mum konteinerį vokt, bičiuliai. O nafik mum traukinį vokt, aš nelabai įsigilinau. Gerai, valdom su pelytę. Konteinerį, tai hebra. Rimtai konteinerį? Gerai. Tai apsispręskit. Aš net nežinau, ką mes čia turim padaryti, dėdės. Reikėjo paklausyti.
Čia briefą reikėtų. Variklio reikia. Kokiu tikslu mes vagiam traukinį? Nesiseka tau čia. Blema, dėdė su pele neįmanoma čia. Kažkurį mygtuką reikia paspaus pirmai rašė. Gerai, palaukit. Shut the fuck up, everybody! Žiūrėkit. Susikaupiam dėdės. Gerai, imam, palaukit. Reikia išmokti visas kombinacijas, kaip išlaikyti aukštį, išlaikyti kryptį ir išmokti pristabdyti šitą debilą. Va. Jo, spaminu, kaip tik ir spaminu, karaluksai, bandau spaminu. Pizda, hebra, nepavyksta. Aš ir neatsimenu, kad reikėtų traukinį prikabinti prie saiktasparnio. What the fuck, žiūrėkit, dabar turėtų pavykti. Ne. Nu tu žertva, blin. Sunkiausia užduotis yra užduotis, kuri iš tikrųjų turėtų būti viena lengviausių. Tiesiog paimk ir prikabink tą šūdą. Nepavyksta. Nepavyksta, dėdės. Pala, gerai, bandom. Suprantat, kaip... Užsičiau, blin. O, pavyko, pavyko. Konteineriai, sako, konteineriai, blin. Patys jūs konteineriai, melagiai. Drįsta dar meluot, blin. Jo, jo. Lokomotyvas tam, kad vežtų auksą nahoj. Gerai, gerai, supratom, jo. Aigi rimtai, nesakė, kad... Bet tai pala, mašinos irgi veš auksą, bet mes su mašinom nugabensim auksą į šitą traukinį, ne? Bet tai kai, gangsteriukai, ką? Tiesiog paėmė, susistabdė traukinį ir pasiemė. Pasiemė prisikabinę prie saiktasparnio. Nu, kurmi brigadiorai? Gerai, dabar bandom sėkmingai nusileist. Čia irgi bus sunku, hebra, čia irgi bus sunku. Nu, tu durnas ant trailerio, nu, tu gal juokauji. Nu, ir dar man tą trailerį reikės valdyti, aišku, ne? Bandom skrist kažkaip. Tikiuosi, yra didelė paklaida, kur galiu realiai belekai pakilt virš trailerio ir automatiškai užfiksuosi. Funafiu. Nieko nėra blogiau. Nei valdyt sraigtasparnį ar lėktuvą su pelyte. Čiopriais auksą gabensi ir įtraukinį dėsi. Ai, okei. Okei. Kaip matau, paklaidos nėra. Man reikia gražiai, gražiai, tvarkingai uždėti. Laikyk F, kad stabiliau valdytųsi. O, tu kurmi trolerį, ne? Galvoja, taip lengvai išdursit? Gerai, pala. Valdom pelytę. Stabdyk. Stabdyk, dėdė. Stabdyk. Gerai. Į šoną. Truputį į šoną. Nu, žertva tu. Tai kaip jį uždėti, blin? Nu, tai kas čia kurmi per... Šūdas kažkoks. Kodėl nepasiūrėjau PS5 pultelių prie kompo? Nes žaidžiam su klaviatūra. Žaidžiam ne su pleisteku, dėdė. Va, žiūrėkit. Žiūrėkit, stabilu. Stabilu, ne? Žiūrėkit, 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 žiūrėkit. Tobulo. Gerai. Gerai. Tobulo, dėdė. Holy fucking shit, genius, blin. Man pavyko. Man pavyko, blin. Tobulo. Aš sušiktas genius. Viskas. Pick up flatbed carriage. What? Flatbed, kiek kurmi, koks šlikštynė, dar tokio šlikštaus rimtai nemačiau. Kas čia per padaras, pasižiūrėkit. Atrodo kaip koks uodas, blin. Ne viskas, dėdės, ne viskas. Bliau, negalvojau, kad pasiruošimas bus toks sunkus. Gerai, ir dabar konteinerius imsi mane. 500 IQ, 200 IQ, apsispręskit, hebra. Gerai, neskubam niekur, atsipalaiduojam. Kol kas viskas sekasi puikiai, pagal planą einasi. Tik nesakykit, kad po vieną iš tuos konteinerius reikės taip rankiot. Pirmą kartą gyvenimą aš iš vis matau, kad toks lėktuvas egzistuoja. GTA žaidime viskas gali egzistuoti. Gerai, turime 5 konteinerius. Kažkokius, ar ne konteinerius. Ką apie meurų, dėdė? Ryti! Ačiū, seniukai! Holy shit! Matau notificationą, net negroja, žiūriu, apie meurų. Ryti! Antos sėkmės, dėdė! Dabar bus atvirkštinis variantas, tu mane išblaškiai. Su pėmė eurų, dėdė. Ačiū labai, seniukai. Dabar jaučiu įtampą, tavęs nenuvilti. Normaliai, blin. Jau būčiau sakęs, kad setup sunkus. Jis ir yra sunkus, dėdės. Jis ir yra sunkus, jūs ką galvojat? Oik tu nafik, nu tu... Čia net ne konteinerius reikia paim. Čia net ne konteinerius reikia paim. Kerižus šituos kažkokius. Žiūrėkit, čia šituos reikia paimta, ne? Jo, kiek jų iš viso 5 ir yra. Nu pašol tu nafik, blin, šitą lėktuvą valdyt, man jau depresija tuo apims. Aš košmarus sapnuosiu.
po vieną. Visus reikėsim po vieną. Ai, vieną užtenka, ačiū dievui. Jau norėjau Rockstarom skundą rašyt. Rockstarą jūs stupid? Kam gali kilti galvą idėją penkis paim šituos lavonus, lakštus kažkokius ir skraidint vieną po kito iki airstripo. Juokauja, dina, eina nafė, ačiū dievui. Huh, ačiū dievui, nereiks penkių. Blema ryti, nu čia tai nustebinai, blema. Ačiū tau, seniukai, dar kartą. Iškart sektis pradėjo. A tai kur traukinukas dingo? Palaukit, jinai ką tu darai, bebruodi tu. Gerai, sunkiausia užduotis grįžo. Kaip dabar užkelti šitą mėšlą? Nu bandom, pirmai pavyko, dabar viskas bus gerai. Dviejų kartais nereikia, aš tikiuosi, kad vieno. Nevelk, dėda. Marufas dar, dėda. Visų gyvenimų lygsiu skolingu. Labas rytas, dėdulė Marufai. Ačiū už 20 eurų, dėda. Ačiū labai, hebra. Sekmadieniniai nenormalūs donėtukai važiuoja į eterį, dėdes, ačiū. O buvo, durniau, buvo. Sveikas atvykęs, Marufai. Labas rytukas, skanios kavytės, geros arbatytės, puikios dienytės. Smagios nuotaikytės sakiau, jeigu nesakiau, smagios nuotaikytės. Ir visų kitų gerų dalykėlių tau, bičiulė, mano mielas. No homo, vairalas dės nevairuoja. Supratau, dėdė. Gerai, neblaškykit, kur vis duotais donėtais, blin. Pinigų neturit kur dėt, kas jau myra, blin. Dosnuolygiai atsirado, matai. Pažiūrėkit, ką jūs darot, blin. Išblaškė, dėdė, visiškai. Smegenys ne ten dabar susifokusavusios. Egi, spaminau, ko neužskaitė, blin. Nu tu durnas, kaip užkniso. Sukas, įgauda, tu kietas. Uuu, donėtukas. High on life, tai Rick and Morty stiliaus žaidimas, būsi bounty hunteris. O tavo ginklas kalba ir iš tavęs įsipisinėja. Nu, ginklas kalba ir iš manęs įsipisinėja, ką? Ok, Simba, pačekinsim. Nemanau, kad man patiks ir aš žaisiu, bet pasižiūrėsim vis tiek. Ačiū, Simba, labai išduoju riukus. Damagis galvoja, kur pinigus leisi, jam net neskraidimas galvoja. Nereikia nieko galvot, kur leisiu, VMI leisiu pinigus. Nieko galvot nereikia. Viskas, hebra, jau rūksta dūmai, jau turim kažką daryt. Gerai, stop, viskas, mastom. Visk suvaldom situaciją. Sraigtasparnis yra valdomoj pozicijoje. Dabar ramiais, švelniais judesiais bandom priskris prieš tos išgamos. Man jau užknysu. Aš jau nebenoriu žaisti. Stabdyk. Gerai, truputį į dešinę. Gerai. Į dešinę, sakau, ne į kairę, blin. Į dešinę. Gerai, pristabdėm. Taip. Va taip, va, viskas. Kantrybė, dorybė. Vsio. Viskas. Oh my god, kaip lengva. O jie tau klėtkau. Viskas, dėdės. Tiesiog reikia ramiai. Damagi ir naudinga kasdien daryt po 20 atsispaudimų? Nu, galiu pasakyti, nežalinga. Nežalinga, bet daugiau daryk, dėdė. 20 labai mažai. Labai mažai. Nepajausi kažkokią skirtumą, manau, tikrai. Viskas, dėdės, judam. Kaip lengva, sako, iš tikrųjų lengva. Lengva, tiesiog reikia perprasti visą šitą situaciją. Ir einam toliau, skrendam prie HS ir pažiūrėsim, ką dar reikia padaryti. O šūdas. Gerai, atsiprašau, bičiuliai. Atsiprašau, nelyskit, nešaudykit iki mane. Viskas bus gerai, bičiuliai. Pažiūrėk į misijas. O kas yra? Viskas gerai, bičiuliai. You haven't forgotten the getaway vehicle, have you? Give me a call when you found something that will work. Okay, shut the fuck up, man. Mes turim kitų užduotelių. Pažiūrėkit, kaip skrendu tobulai. Kiek kartų per savaitę eini į džimą? Matai keturis kartelius einu į džimą. Garbinčiau, nėra Enebos kodo. Nėra Enebos nuolaidos kodo. Niekas nebeturi Enebos nuolaidos kodo. Jie yra panaikinti jau keli mėnesiai gal. Just to say that you're always in my heart is full because you are in it, be good, what we have together, it was very special, I love you, but I'm a wife, and a wife must be with a husband, okay. Patricija myli Trevorą, įsivaizduojat, blin? Rimtas dėdė, tikrai taip. Jo, hebra, Enebos nuolaidos kodų nebėra, Enebo panaikino tuos nuolaidos kodus, nes jie buvo naudojami ne pagal paskirtį, nebeatsimenu tikslios priežasties, bet ta proga, kad panaikino, jie daro daugiau visokių nuolaidėlių, dažnų akcijų ir taip toliau, bičiuliai. Bent jau taip sakau. Į kurią kačelką ten eini? Į Fidžimą daliau. Jeigu tokia, žinai, jeigu tu iš visų ten iškis,
nes man arčiau namų. Ne pati geriausia salė, tikrai yra geresnių net mano mieste, bet man arčiausiai namų, man iki jos 2 minutės kelio pešiomis, labai arti, patogu ir taip toliau. Ir šiaip jau kaip namuose ten jaučiuosi, nes labai daug metų ten einu. O, Patricija skambina. Patricija? Trevorai! My thoughts are with you. Is he, Mark, is he treating you well? If you ever... You're a sweet... Gerai, kalbėk, nesustoji, kam nustoji kalbėti, teta? Kam nustoji kalbėti? Aš tiesiog norėjau nusileisti. Per haistą feilinsi 5 kartų. Mažiau tu bazarin, gerai, erelė. The Mystical Slotai, atėjo erelis. Gerai, drillerį mums reikia pavok. Oik, tu nafi kaip susprogo. Žiūrėkit, ratuku taip ir skraidyčiau visą gyvenimą. Kažkokį drillerį reikia pavokti. Pirma, jokio drillerio nebuvo, bičiuliai. Gerai, leidžiamės atsargiai, kažkaip tvarkingai, gražiai nusileidžiam. Kad nebūtų prikolų, ne ant stogo. Ne ant stogo. Gerai, galim ir ant stogo, pofik. Va, matau drillerį, dėdės. Matau drillerį. Tai pirmai, man atrodo, Džimės skambutis truputį sušiko. Visą reikalą. Va, prašau, drilleris čia fūra tiesiog. Ant kurios ir yra tas drilleris. Bliama, čia rimtas dėdė tas drilleris. Pasižiūrėkit, eik tu nafi. Aparatas nevaikiškas. Gerai, varom. Ai, ai, tik nei kepinis. Auč, iškelio lavonai. Lose the cops. Dėdės, aš tik pasiskolinu, kam iš karto tas smurtas? Šaudosi. Policija pristojo iš karto. Apsiraminkit, bičiuliai, viskas gerai. Aš tik juokauju, dėdė. The Mystical Slot, aš nejuokauju, supratai? Jeigu aš jau nejuokauju, tai reiškia, žinau, kad tau pizdės. Ramiai nebeužmiksi šiandien, supratai, dėdė? Ir čia aš tau gražiai sakau, su visa pagarba. Aš irgi juokauju. O tai ne Jim Gates? Jo, vasarą ėjau į Jim Gates gal mėnesį ar du. Tiesiog užkniso man ten važinėti ir taip toliau. Savininkas nėra, kad man ten labai patinka, kuris pastoviai ten būna į savininkas ir treneris. Na, nuėjau, grįžau į šitą Fidžimą, žymiai čia man geriau iš tikrųjų. Ir džiaugiuosi, kad grįžau. Dabar bus, žinot, kokių reikalų? Pabėgt nuo mentų, blin. Su šituo vėžlio greičiu, važiavimu tokiu, mes... O gal ir pabėgsim, bičiuliai. Arba yra kita situacija. Mes galime juos tiesiog visus išžudyti. Išsprogdinti, išdeginti ir viskas. Atsimenu, jau į Fidžimą, bet man tada buvo 11 metų, ėjau po mokyklos, dabar bus 13 metų, spalvėjau, vėl eisiu jaučiu į Fidžimą, kai buvo 11 metų, man ten buvo žiauriai nuobodu. Nu, 11 metų galbūt nuobodu, bet žinai, jeigu tau salėj nuobodu, reiškia bloga treniruotė pas tave, ir programa gal bloga, reikia kažką daryti, kad nebūtų nuobodu. Reikia sportuoti, blin, dirbti, hashtag dirbam, dėdės. Gerai, nuo pareigūnų, man atrodo, sėkmingai pabėgsim. Tai problemyčių nebus, dėdulės. Tuoj pabėgsim, viskas, pabėgom. Drilas mūsų rankose. O taip visiškai paprastai. O, Jėzus Marija, be jokių problemų, be nieko, tiesiog nupizinom va tokį daiktą. O! Ai, blin, į apačią reikia, nu tu kurmi. Taip netolė su vietos, bet reikės keltis į apačią. Tai pala, ką čia bazarina jis, va taip važiuojam, trumpinam keliuką per čia. Žiūrėkit. Opa, žymiai tvarkingiau ir geriau. Va taip reikia važiuoti, neklausykim to GPS'o. Ai, kurim, vis tiek jis man bazarina kažką. Kaip čia, blema, trumpesnį kelią ras? Neišės jau čia, ne? Gerai, važiuojam tada. Važiuojam, dėdės. Džime nuobodo, tokio šūlo nebuvau girdėjęs dar. Tai žinai, ką tu veiki tam Džime? Jeigu tu scrollini telefę, nu tai aišku, tau bus nuobodo. Žiūrint, ką tu ten veiki. Aš tai real Džimą vaikščiau, bet dabar, kai Kaune mokus dirbu, tai Džim Plusą užsirašęs. Šaunuolis, dėdė, šaunuolis. Real Džime? Atsimodai, kad ten labai daug vaikų, blemai, ten tiesiog neįmanoma. Ateina kokie 5 klasiokai, vienas užima suoliuką ir kiti 4 žiūri aplinkui sustoja. Tai blemai, nu nieko nėra blogiau. Atsimenu, kai pradėjau eiti į džimą, būdavo, kad labai nenorėdavo, kad būtų daug žmonių, dabar kažkaip paibat. Man irgi tas pas buvo. Aš pirmą kartą atėjau į džimą 15 metų, man irgi, aš gėdydavausi. Aš gėdydavausi, kad buvau ten koks nors blemba dviratis, laskutas. Kad pizdavos mane kreivai žiūrės rimti dėdės ir taip toliau. Žodžiu, kompleksai, paaugliški kompleksai buvo. Dabar visiškai nesvarbu. Nu, viskas! Mission pass. Ei, palaukit. Ar čia užsiskaito kaip misijos, nes čia visiškas skemas, blin, čia... Varašau, šiam 5, viskas. 4 misijos liko. Tai čia easy. Ir dabar su getaway mašinos suradimas irgi tikriausiai užsiskaito kaip misija. Siaubas. Norėtum būti kunigu? Bažnyčios kunigu? Nenorėčiau, dėdė, ne už ką. Jokių būdų, blin. Kokį geriau karą imam? Šitą gal lavoną, blin? Nu, nežinau, čia tikrai literaliai lavonas, mums tikrai netiks. Reikia kažko geresnio. Va tas va aparatas. Va šito aparato mums reikia dėdės. Matau, rimtas dėdė su juo važiuoja, tai rimtas dėdė... Dabar guls ant žemės, blin. Viskas. Koks kitas game labas ugniau? Jokio. Jokio, šiandien tik GTA 5. Gerai, varom, priparkuosim kažkur geriau karą.
O, tobula vieta, prašau va. Kaip priklauso va. Opa, ne pagal taisyklės. Prieri priparkavom, skambinam dabar, užfiksuojam šitą šūdą. Kam, Lesteriui arba Franklinui, ne? Skambinam Lesteriui, ne. Ar nesiskaito šitą mašiną netinka Franklinui? Hang out, ne, kažkas negerai. Būdum kuningas, jaučiu ir į bažnyčią, pradėčiau kiekvieną sekmadienį eiti. Ar ne, man atrodo, niekur tu neitum, supratai? Jeigu aš būčiau kunigas, niekur tu neitum, tu iš namų neišeitum, tu bijotum, nes žinotum, kad toks kunigas apskritai egzistuoja. Please find below your weekly income from own properties. Opa, pinigėlių gavau už kažkokius properčius. Nuostabu. Buvom Emilio Velyveno, ai, piktųjų karta, labai patiko. O, geras. Galvojau, sakysi, tas filmas siaubo, kur yra, bet ne Velyvė. O, šita tinkama mašina. Rūpintojėlis, va, siaubo filmas lietuviškas. Norėsiu būtinai pasižiūrėti jį. Bet ne Velyvė. Gerai, priparkuojam čia, tikrai gera vieta. Nu, blin, jeigu čia bus bloga vieta, patys tada ir ieškokit geros vietos. Franklinas, hangout, ne. Aš labai tikiuosi, kad čia gera vieta. Get away vehicle ready, gerai, puiku. Skambinam Lesteriokui. Hey, I got something that'll be good for the getaway. I'll call again when it's in the parking garage. Tai jis jau yra parking garaže. Ką tu čia svaigsti, blin? Kokį čia šūdą jis susakė? Place the getaway vehicle on the underground. Ai, mums specifiniai vietoje reikia jį padėti. Gerai. Kodėl kunigu nenorėtum būti, plėši savo žmonės, pirkti naujam stogui, pagrindę skaitai garsiai Bibliją. Yra tiesos, dėdė. Tai aš dėl to ir nenoriu. Tu tipo norėtum plėšti žmonės? Paremkite bažnyčią, bičiuliai. Arba paremkite bažnyčią, man tepalai reikia keisti mano naujam Lexusui. Paremkite bažnyčią, bičiuliai. Man reikia Lexusui naujų tepalų. Aš nenorėčiau taip skeminti žmonių. Viskas gerai, palieka mašinytę, priparkavom invalidų vietoje ir dar skersai visiškai. Ant važiuojamosios dalies. Ir šita tipo, aišku, užskaitė, blin. Aišku, kad užskaitė. Pistis negalėtų, jei būtų kunigas. Nu, žinai. Čia jau kiekvieno asmeninis reikalas, gerai? Bažnyčia nepaaiškins kunigui, ką jam daryt, ko ne. Jeigu niekas nesuprato, kad kunigai tuo neužsiemo, gerai? Aš puikiai žinau. Pažįstu ne vieną kunigą, mes su jais sueinam, visgi sekmaniais į bažnyčią einu į mišęs, tai aš viską žinau apie tuos visus dalykus, dėdės. Gerai, getaway karas, ai net ne vieno getaway karo reikės, ane? Ar viskas, ar jau haistą darysim, dėdės? Net įdomu pasidarė, nu, kiek misijų dabar, plemu kaip psichopatas, koks tikrinu. A, neužskaitė. Aha, neužskaitė šito getaway karo pridėjimo, okei, tada gerai. Nesakau, jeigu tokį va priparkavimo mašinas užskaito kaip misiją, tai žinot, irgi. Aišku, žinai, irgi sunku tą bažnyčią išlaikyti, įsivaizduok, kiek šildymas žiemą kainuoja. Yra tiesos, bet nepamirškime, kad bažnyčia taip pat nemoka mokesčių. Jiem kažkodėl yra sušiktos lengvatų. Jokių jie mokesčių nemoka, nieko jie nemoka. Mano senelis senoja Utenos bažnyčioje gyveno. Bažnyčioje gyveno, okei. Okei. Nu ką, varom į stripaką, pažiūrėsim, ką čia dėdė suplanavo. Vienas kreivas žvilgsnis ir jūs lavonai, supratot? Apsauginį, nebandai nei žodžio pratardinį. Davai, nafiks, pirk duristų greičių. Viskas, dėdės, atsigeriam vandenukui, nes jeigu dabar prasidės haistas, bus reikalų, blin. Net neatsimenu, koks paskutinis haistas. Bičiuliai! Kaip ir sakiau prie tam streamė, kam nėra bent jau 40 metų, išėkite šios gyvos vaizdo transliacijos. Mes nuogybių jums nenorime rodyti. Deorikas dar vienas narys. Ačiū, Deorikai, sveikas atvykęs į narių gretas, dėdė. Ačiū tau labai, bičiulė. Kažkas prašo klaviatūrą parodyti. Kodėl jis be maikės? Na, fik, jis išsirengė. Ai, nes mes apsirengsim. Šis bičios akinukų nenusiemo vis. Nu, dėdės, žiūrim, kaip čia dabar atrodom. Opa, kostiumėlis, pirštinytės. Super, dėdės. Ar čia yra paskutinis haistas? Lesteris prie kompiuterio, kaip priklauso. Reikia prižiūrėti haistą. Online, gerai, dėdės, važiuojam. Bad boys čia dabar. Darzyte, nerodysiu klaviatūras dabar specialiai, nes flūdint pradėjus su šituo komentaru. Na, fik tau tą klaviatūrą dabar rodyt, ką? Tai galvoj, mes neturim ką veikti, o čia klaviatūrą surodinėt, ką? Jungia muziką, blemo, su nervinu net. Nu jau tau učirinė, tai visiškai. Ji. Kas tau su logika ir planu negerai? Ai, jisai čioperyje? Haistas tai paskutinis, bet misija ne, ane? Kino forma geresnė tavo ar Trevoro? Bleba, šiaip Trevoro gera forma iš tikrųjų. Labai atletiškai atrodo, dėdė. Žinot kodėl? Nes daug juda. Daug juda? Sportuoja, galima sakyti.
Kas čia per pats? Ai, čia mūsų draugelis. Super, gerai. Žino, jis supranta visus tuos reikalus. Gerai, kitas bežionė... bežionė, blin, nu, čia ta prasme sutapimas, hebra. Tiesiog norėjau bežionę pavadinti, ne dėl to, kad juodaodis, hebra. Nepagalvokit kažko klaidingo, gerai, iš karto pasakau, užbėgu įvykiams už akių. Jeigu čia būtų Trevoras, irgi būčiau bežionė pavadinis. Gerai, viskas, hebra, aš ne rasistas, sorry, netyčia. Gerai, ką čia daryti dabar? Press V, tu move the cutter towards the wall, press H, tu turn the cutter blades, gerai. Taip. Tai ką čia mums reikia dabar šitą sieną išdrilintą, ne? Ne, netyčia, hebra, netyčia. Visiškai nesusiję su odos spalva, tiesiog. Bežionę norėjau pavadinti kaip įžeidimą, tiesiog. Visiškai nesusiję, bičiuliai. Gerai. Šitą sieną turim drilintą, ne? Jo. Brutaliai napi grėžim, pasigrėkit, blin. Jokių canceled, viskas, iškirpsim šitą, bičiuliai, iškirpsim, gerai? Va taip, va dėdės. Normaliai. Daugama boomerių rasista, aš ne rasistas, kebra, tikrai. Pas mane rasizmo yra absoliutus nulis. Gerai, viskas, bičiuliai. Atėjom prie seifo. Tvarkingai ir gražiai. Park the cutter out of the way. Gerai, viskas. Su jo dėdės dirba. Kiek dienų eini į gymą ar kelintą valandą, gal biškį patarimų? Ne dabar, dėdė, ne dabar. Dabar mes rimtą haistą darom, žinok. Tikrai nelaikas dabar patarimam. Vėliau galėsim, kai baigsim haistą. Kai iš pirmo karto be jokių feilų mes jį perėsim. Ką čia? Ką? A tai kaip man ten patek, dėdė, neperšoku, blin. Ai, pala, čia kažkur kažką. Kas kaip, kas čia vyksta, blin. Nesupratau? Mums duris reikia išsprogdinti, ne? Užsičiau. Užsikiš kirminę. Nežinau, ką darau, hebra. Bet bandau. Tikiuosi, taip reikia daryti. Jo, taip reikia daryti. Puiku. Varom. Gerai, toliau ką darom? Šūdai, mentai. Šūdas. Ką darom? Ičio, imkit. Defend Gustavo Mota from New Steam. Ok, tu velnis, New Steamas. New Steamo nebėra. New Steamas istorija, dėdės. Varom toliau. Iš tunelio ateina, debilai. Žiūrėkit, net nespės ateiti kirmelės. Va taip, va blin. New Steamas jau istorija. Durnas iš dviejų pusių ateina, kas čia per nelygybę. Aš tai vienas, blin, durneliai. Pagailėkit mano širdutės. Tai kada kitas metro, nes dar berods yra likusios dvi žaidimų serijos, tautvidai. Šitą Last Light žaisim greitu metu tikrai, gal net ir kitame streame arba dar kitame, o Exodus nežinau ar žaisiu, dėdė, nežinau ar žaisiu. Jis ganėtinai ilgas, daug ten visokių dialogų, tai tikrai nežinau ar streaminti aš jį norėsiu. Tai matysim. Pagal situaciją, pagal nuotaiką, pagal jūsų ir mano norus. Gerai. Aik tu nafik, virš 100 milijonų jau kišeniai. Jau daugiau. Matė? Tipo 4 tonos aukštų, įdomu, kaip jie tiek pastumė. Ratukai yra. Mačiau, ratukai yra. Čia labai gera sistema. Magical Duckai, sveikas. Gerai, prikabinam. Kūrim, bet čia ant tiek profesionalus haistas, kad pizdėt. Gerai, iš banko ateina ta, ne? Davai, dėdė, padėk man. Pasisamdžiau gerą gunmaną, turėtų viskas čia gerai būti. Pagal planą. Jo, viskas gerai, dėdė, viskas puiku. Varykit nafik iš čia. Bet šotukas nafik. Nevaldysiu čioperio, ne. Nevaldysiu čioperio tikrai. Switch to Trevor, ne. Tik ne čioperio valdymas. Labai... Tikiuosi, tiesiog reikia išskristi ir nieko nereikės parkuotis ar kažką įdėti kažkur, ar kažką paimti, ar prisekti ir taip toliau. Skrendam iš miesto, dėdė, su auksu, pasižiūrėkit. Niekam nekyla įtarimas, kad du sraigtasparniai su kalnu tonom auksu skrenda. Bet vis tiek nėra taip lengva 4 tonas pastumt. Yra, dėdė. Tu neskipink džimo, trenbaloną, šauk irgi su švirkštais į subinę, žinok, ir tu pastumsi be problemų. Reiks įdėti į traukinį. Ne! O, ačiū Dievui, varom pas Maiklą greičiau. Jeigu tik turiu progą nevaldyti kažkokio sraigtasparnio ar skraidimo priemonės, aš tą progą pasinaudosiu, dėdės. Viskas, nafik, pyznam iš čia. Gerai, kol kas viskas sėkminga, įdomu ir sklandu. O, čia easy. Čia paprasti pareigūnai. Net šarvų neturi, dėdės. Aš New Steamą išžudžiau pirmai visą. Vienas. Tai čia bus vieni juokai. Bustrė, pacanai, važiuoja. Judam.
Pasitrauk kiaušinį, tu man trukdai, blin, savo draugelį dar nužudysiu. Neduok dieve, friendly fire yra. Gerai, lipam laiptukais. Pofik. Nesvarbus sraigtasparnis. Jau šaulio nebėra iš sraigtasparnio, judam. Saukis vėjo malūnų. Iš kur tapšnau, dėdė? Oi, draugelis. Kai kulkyčių turiu, ką? O par svatukas yra. Gerai, imam Franklina. Imam Franklina dėdės. Va taip va. Čia bus geriau taikytis į svatukus. Plius Franklinas maladiec. Jo šaudimo įgūdžiai gal geri. Ar Maiklo geresni. Nežinau, kieno geresni, bet pofik yra. Važiuojam, dėdės. Varo. Aš tai pradedu nujausti, kad aš vienas čia viską darau. Atsargis tik tas, minėt mūsų nenukris gerai. Ir viskas bus gerai. Auč. Iš šikną gavau, blin, smūgį nuo sprogimo. Gerai, kol kas viskas sėkmingai, dėdės. Judam. Pareigūnas, kur bėgat? Niekur nepabėgsi, dėdės. Va taip pat, dėdės. Franklino vairavimo įgūdžiai geri. Ai, Maiklo geresni šaudimo įgūdžiai, ne? Okei, okay, turėsiu omeny. Bet žinot, nesmė. Nesmė, tai tik čarakterių įgūdžiai. O mano įgūdžiai gali nugalėti bet kokius trūkumus, bičiuliai. Jeigu vienas veikėjas prašiau šaudo, su mano įgūdžiais tas veikėjas pradės šaudyti geriausiai iš visus. O, gerai, lipam laiptais, dėdės. Lipam. Visi matęs Red Notice filmą? Ne, nesu. Nesu. O velnės nugaro iš šautinė žaizda, blemba, blemba, ok, tik ne inkstus, maldauju. Nebešaudykit tų inkstų mano. Dega žmogus, eik tu nafik, uždegiau patsą. Au! Čia hebra reikia belė kokio susikaupimo, negaliu blaškytis ir taip toliau. Nes tada prasidės feilai. O jūs tikrai to nenori, dėdės. O jūs tikrai to nenorit. Būtų realistiškai, jeigu atvirkščiai būtų. Sakai? Ar daug liko naglį, neįsivaizduoju. Aš net neatsimenu šito paskutinio haisto, blin. Trolo, tikrai turėčiau atsimint paskutinį tikrą rimtą haistą. Nieko neatsimenu. Sraigtasparnis su bazuka, tu durnas. Slėpkit navištą padugnę. Va taip va. Šaudom toliau, kad ore susproktų, blin. Gerai, biški per daug bėgioju jau. Net gyvybės pradėjo mažėti. Ilsėkis, dėdė. Palsėk, biški. Ilsimės. Ilsimės, dėdės. Gatarė realistiškas žaidimas, nes juododžiai šaudo už nieką į pareigūnus. Nežinau, dėdė. Ar tikrai tai būna? Ar juododžiai šaudo į pareigūnus už nieką? Judam, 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 bus trie! Ai, šitas aisas ir po to final misija? Ai, tai čia ne final misija? Okei. Okay. Judam. Judam! Kol kas labai sėkmingai varo. Pyzinkite čia, mentai. Pareigūnai labiau šaudo juodaodžius už nieką. Vat būtent. Norėjau tai sakyt, bet nenorėjau eskaluoti šios temos. Net neleidžiu išlipti, debilą. Iškart siūlėsiu visus. Net šituo nesinaudoju priedangą. Priedangą tik silpniem, bičiuliai. Ir special ability irgi nenaudoju. Reikia turėti omeny, kad lemą, jeigu gyvybės pradės taigiai mažėti, reikia special ability dažniau naudoti, dėdės. Čia ne juokai. Viskas, pyzdinam į mašiną. Normaliu uždominau, tau reikės į traukinį auksą įmesti iš helikopterio. Ne, ne, ne. Čia bus mano kryžius, jeigu reikės. Viskas. Lose cops. Kūrinio, tu pažiūrėk, kiek žvaigždučių, 5 žvaigždutės, durnas, kaip aš tau pamėsiu tuos mentus. O, plemo. Realiai pametėm. O galima kažkaip va taip va?
ir kad jie manęs ne... Blemba, šūdas! Jie patsai žino, kur esam. Gerai, bėgam! Bėgam, dėdės, nedaug trūko būčiau gal ir pasiplovęs. Taip, taip, reikės, nereikės, nereikės, kebra, aš geriau žinau. Aš iškart prisiminiau viską, man nieko nereikės niekur dėti. Su sraigtasparniu mes šitam žaidime daugiau nebeskraidysim. Tai hebra, nenusišnekėkit, gerai? Viskas bus gerai, bičiuliai, nesiparinam. Neprisigalvojam visokių keistų dalykų ir taip toliau. Šaudykit jūs į juos! Jūs matot, kad atakuoja mane. Bėgam greičiau, čia sunkiausia dalis dabar bus pabėgti nuo jų. Sūlėsam nafikos pareigūnus, kad nebūtų kam vytis manęs. O, roadblokas net yra. Jūs juokaujat, blyt. Sušiktas roadblokas, dar pasakykite, tas paipų šitų yra. Iš vis bus šakės. I'm sure about that, Arneli. I'm sure about that. Nieko man daryt nereiks. Blemo, kaip man nuo jų pabėgti? Reikia mašiną gal nusiplaut pabandyt. Bet aišku, čia negata San Andrėjusio stilius. Čia jau reikės įvažiuoti į plovyklą nepastebėtą, kad galėtum pabėgti nuo jų. Skubam. Asmeniškai tas approaches žaisto, kur su muscle car varyt smagesnis, tik tiek, kad mažiau gauni žaisto šaibų. A ne? Aš tipo kitą pasirinkau. Aš nežinau, ką aš ten pasirinkau iš viso iš tikrųjų. Velnės mentas kitoj pusėj. Kur plovykla, blin? Važiuojam, važiuojam, važiuojam. Davai, davai, judam, judam, judam. Bėgam. Bėgam, hebra, bėgam, bėgam. Čia sukam, sukam. Sukam, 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 dėdė, sukam. Mums didžiausia, tiksliau, Maiklui didžiausia motivacija nepasiduoti, kad Trevoras negautų jo pusės pinigų. Jo, va, kalnus ir važiuoju. Sio, viskas, pabėgsim, dėdės. Pabėgsim, nebent stebuklingai iš viršaus atvažiuos pareigūnas, kuris mane demaskuos. Viskas, dėdės, mums pavyko. O tai ką nušausi paskutinėje misijoje? Nežinau, dėdė, nežinau. Nežinau. Ką nušaut, nu blin, nu Trevorą gal? Gerai, laukiam. Dar truputėlį pasilenkiam, va. Tai tikrai padės, blin. Įsivaizduokit, važiuoja pareigūnas, pamato va tokį sėdintį, ir važiuoja pareigūnas, pamato va tokį sėdintį. Faktas, kad antras variantas žymiai, žymiai... Aik tu nafik, ne! Ne, jie atvažiuoja, ne, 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 judam, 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 nespėjau. Aik tu nafik, nespėjau. Franklina nušau. Kurį žiūrovai labiausiai veikėja myli, tą nušausiu. He, padarom tokį dalyką. Labiausiai mylimą veikėją noriu nušaut, kad pato daugiausiai heito gaučiau. Nu tu kurmi, kur ta plovykla viskas, nesiterliosiu. Varom į plovyklą, pabandysiu į ją įvažiuoti nepastebėtai. Neturiu aš čia noro su jais čirškintis, blen. Įzinkite čia kirmelės, galėtumėm bombas kokias pamėtyti, blin. Dzibil boomer, harim, tai? Tai dzibil boomer. Very not good, you know. I don't like that. Va, pabėgom, davai į plovyklą, dėdė. Nepavyks į plovyklą, nes du debilai atvažiuoja dabar į šitą pusę. Oi, kaip jie čia gudriai. Pala, matau trumpesnį kelią. Trumpesnis keliukas. Nežinau, kaip čia baigsis, bet bandau. Bandau, kol kas labai gerai. Tobula. Tobulas trumpesnis keliukas. Aik tu nafik! Nafik, tas dabar front flipas buvo. Atsivers degradas. Verskis tik tai greičiau. Jėtus, Marija, Maiklai, ką tu čia? Tu durnas atvažiuoja. Nespėsiu, nespėsiu, nespėsiu. Grįžtam atgal. Eik tu apsupo mane, iš visų pusių, blin. Žiūrėkit, spėsiu, gerai. Judam, jie manęs nemato. Eik tu, ta pati situacija, opa, taip gražiai, ką? Matėt, kaip gražiai atsiverčiau. Davai greičiau į plovyklą. Į plovyklą nesiterliojam, čia blemo labai daug žvaigždučių. Čia užtruksim tikrai. Va čia, va čia, va čia, va čia. Va, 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 varom pas mechaniką Michailą. Lauk greičiau. It's closed, please come back later. Motherfucker. Uždaryta, blin, įsivaizduojat? Kur matyta? Čia realiai mes negalim sustoti dabar, mums reikia visada judėti. Visada judėti. Bet jaučiu pavyks, dabar turėtumėm pabėgti. Jau ilgą laiką mūsų nemato jie savo horizonte, turėtų viskas būti gerai. Judam, davai, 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 judam, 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 davai, naikinam šitą šūdą. Varyk į tunelį, galvoja, žinau, viskas, pabėgom, pabėgom. Galvoja, žinai, kur tas tunelis, aš tą prasme žinau, ne, nežinau. Viskas gerai, dėdė, mes gyvi. Kaip tau sekas, Trevorai? Mary Vedery, ne? Žiūrim, kas čia vyksta. Jeigu aš su sraigtasparniu, viskas misija baigta realiai, iškart galim sakyti. Nu, kur mes? Jep, mes su sušiktu sraigtasparniu vis dar gabenam auksą. Eik tu nafik, virš 200 milijonų turim, įsivaizduojat, apačioj pasižiūrėkit, blin, dešiniam kampe. Gerai, sekam Eddie Toha. Gerai, kad nusisamdžiau gerą bičą.
Tikėkime, jis mūsų nenuvils. Help Lester target the choppers flying close to Meriwether and keeping the choppers steady. Girdėjot, ką sakė? Ką rašė? Keeping the choppers steady. Dėdė, be šansų. Gerai, nerėkau, Lesteri. Mažiausiai man reikia tavo šitų dabar riksmų į ausį. Gerai, šau! Į pies, Heura. Lesteris per kompą šaudo. Ai, va, apie kokius jūs malūnus kalbėjot. Tu durnas, kiek čia jų yra? Jūs juokaujat. Pažiūrėkit, kaip jis žemai skrenda. Davai, užskaitom. Nepataikyk. Reloading ir šau. Kylam. Nieko aš lower nekilsiu. Nesileisiu tai yra. Dabar va galim žemiau. Va taip va. Nice! Pavyko. Maladiec, Lesteri, bliam. Netoks ir laskutas pasirodo esi. Ir išvengiam. Išvengiam malunėlį. Viskas gerai, dėdės. Per kokį dar kompą, taigi su tavim sėdi. Ką? Aha! Aha! Jis su bazuka čia šaudo? Tik atsino pabaigoje jis prie kompo sėdėjo. Tu durnas, seni, jis sėdo su manim. Aš gau, jis mums online šneka temperaciją. Aik tu nafit. Susikoncentravimas į geimą 100%. O dieve. Įvažiuojant į traukinį. Apsišiktų galvą su visa pagarba traukinį, gerai? Aš įstovinti nesugebėjau. Aš įstovinti čia fūrą nesugebėjau įparkuot. Dabar įvažiuojant į traukinį reikės tai padaryti. Viskas rips, hebra. Rip tai yra, ne rips. Rip. Rip. Total rip. Tu durnas, seni. Easy. Easy. Viskas. Kriu skilsai pakilo. Sio, varom, viskas. Iškart saugiau jaučiuosi, kai aukso nebeturiu su savim. Net skrist lengviau. Lendinam į airfieldą. Tai palaukit, hebrytė. Palaukit, hebrytė. Tipo, viskas? Čia tas buvo didysis haistas? Kur sakė, tu ilgai trunka, feilinsiu, viskas? Nes rimtai, hebra, aš tikėjausi labai sunkaus haisto, iš tikrųjų labai lengvai susitvarkėm. Kas čia man reikia, blinčia Lesteris? Gerai, bet dabar sunkiausia haisto dalis, nusileisti. Bliam, net nusileidau gan padoriai. Taip sakant, su dvase. Aš tikėjausi kažkokio iššūkio didelio. Kad bus žiauriai sunku, kad ten pipiec iš visų pusių mus puls. Čia buvo žiauriai lengva, aš net priedangom beveik nesinaudojau. Hebra, pavyko. Pagrindinis žaidimo haistas sėkmingai įvykdytas iš pirmo karto. Tikrai nusipelniau jūsų pagarbos ir padėkos, paspaudžiant laiką. Paspauskit, bičiuliai, laiką. Ačiū jums, bičiuliai, iš karto, iš anksto, jeigu paspausite. Dėkui. Lesteri, ir tu galėjai biškį apsirengti, blemba, proginį kostiumėlį. Super, gerai padirbėjom, hebrytė. Labai gerai padirbėjom. Jo, laikykit žemą profilį. Jokių atostogų nieko, blin. Jokių žmonų nieko, absoliučiai. Lengvesnį planą pasirinkai, ne? Būčiau žinojęs, bičiulį, būčiau ėmęs sunkesnį. Tai dabar realiai reikia neužsiseivinti ir iš naujo šitą haistą vykdyti kitą planą, kad būtų įvairovė, bičiuliai. Man vieninteliam nereikėjo žudyti Trevoro nei Michaelo, tai tu Franklina nužudėjai gal. Tada. Tada ir nereikėjo žudyti, nes reikia nužudyti vieną iš trijų, kiek man sako žmonės. Kažką reikės žodžio nužudyti. Oi, dėdės jau. Repas groja, bičas, visas apsipatenkinęs, kiek babkių turim. Pff, milijonų net neturim, dar nepateko mūsų pinigėlį į kišeniuką. Nu, kiek čia misijų dabar padarėm, dėdės? Šiam šešios. Trys misijos liko iki šiam devynių. Sveikutis kestai. Važiuoja. Gerai, dėdės, kur dabar lekiam? Kur dabar lekiam? Čia pas Lesterį, pas Franklina lekiam. Į savo chatą lekiam, atšves, dėdės. Atsidarysim šampaniuką, viską. Ai, gali nei vieno nežudyt. Tai nafi kažką žudyt, dėdės. Iš tikrųjų įdomu, kuris planas geriausias ir kuris yra canon, tipo, kuri baigtis yra canon, nes būna non-canon, tipo, jeigu tu nužudai, sakykim, kaip pavyzdį paimsiu Trevorą, tai kūrėjai traktuoja, kad, tipo, jis vis tiek lieka gyvas ir, pavyzdžiui, per GTA 6 tu gali jį išvysti, nes, tipo, non-canon pabaigą tu pasidarėjai, kuri nėra tikra. Nu, suprantat, ką turiu omeny. Tai iš tikrųjų įdomu, kuri ten pabaiga skaitosi canon. Canon yra C, ne? Okay. Blemba, įdomu, iš tikrųjų. Nu, žodžiu, pasistengsiu pasirinkti pačią blogiausią pabaigą. O įmanoma padaryti, kad visi mirtų. Va taip. Va norėčiau taip pabandyti padaryti.
Canon, kai nieko nežudai. Ok, tai žudysim, dėdė. Blemba, yra proga pagaliau kažką nužudyt. Ir mes tipo nežudom, stovim ir žiūrim. Nejuokaukit, bičiulį. Mes kurmi savo vidinį sadistą būtinai paleisim į eterį čia. Fakt. Be kalbų. C yra true end. Ok. Maiklo žudyk. Maiklo sako. Ką aš žinau, tas Maiklas blemba, visai jam gerai gyvenimą susiklostė dabar, pinigėlio yra. Visi skausmai nuo nugaros irgi nuimti, galima sakyti, meksikietis ir ten kiti degradai kaip ir atstojo. Kas ten dar, žmona irgi, dukra, sūnus, viskas normaliai santykiai. Filmų prodiuseris gaila būtų iš tikrųjų jį žudyti. Aš manau, reikia Trevorą nužudyti. Skuduras lavonas, blin. Pavojingas jis visuomeniai. Niekada negali žinot, kada išeisi iš namų ir būsi su bazuka ištaškytas Trevorą. Tai geriau davai nužudom Trevorą, man atrodo. Nu, matysim, bičiuliai, žiūrim, kas čia dabar bus toliau. Alio? Opa. Koks sutapimas, grįžau namo ir kažkas į duritį skambina. Pasižiūrėkim, blin. C nužudai Deviną. O kurmi, Deviną galima nužudyti. Jeigu pasirinks kitus opšinus, o ne C, tai tu visą gyvenimą gailėsies, a ne? Hey, slick, it's me. Ką tu čia, blin? Crossfitteri, tu sušiktas. Kurmo babkės, punkė. Kokosų vandens tau įsubinę aš tą kokosų vandenį supilsiu. Smirda lietu. Šūdžius prakeiktas, blin. Am I supposed to kill you now? Trevorą, ne? No. Oh, yeah. Va, ko jis čia atėjo. Sveikas, Artūrai, sveikas. Mažiausiai man tavo verslo reikalai rūpi, kirminė, tu nėra liuotas. But the feds, man, the feds have told me to kill Trevor, and I obviously can't kill them both. The feds, Steve Haynes, Dave... Ai, čia apie Maiklą kalba? Kad Maiklą nužudyt? Žuvau apie Trevorą kalba. Pensijos medžiotojas. Aha, šitas nori, kad Maiklą nužudyčiau, supratau. Dilema, ką čia kurmi nužudyt, blin, sveikas Eitvidai, kaip sekas, puikiai dėdė, artėjom prie žaidimo pabaigos. Puikiai sekasi, Artūrai, vat, kaip ir sakau, puikiai sekasi. Arba galima visus išbandyt. Reikia išjungti auto seivą ir visus išbandyt. Gerai, ok, tu kurmi jau rintis reikia. Holy shit, galvoju, dar kažką veiksim. Gerai, nužudyk Trevorą, nužudyk Maiklą, trečias Death Wish. Tipo, mirties nuosprendis man, ane? Nes tipo, žiauriai patsanas rizikanas, ane? Maža pimpi turinki C, randant gangsta dodžiai. Tu mažas maža pimpi, blin. Dar komentarą parašai ir tau pizdėts, dėdė. Bus ketvirtas D variantas. Random gangsta dodžą nužudyt. C, visi universaliai sakote C, tai be kalbų, dėdės. Be kalbų. Death Wish'ą renkamės, faktas. Trevoriukas, geras bičiukas, sudaužyta širdutė, jo pakrikusi psichika. Bet šiaip, giliai dušoje jis geras. Michael's irgi, su šeima susitvarkė viską, gaila jį būtų žudyti. O Franklino mes žudyti net negalim iš viso. Tai žudom kažkokį Death Wish'ą. Arba čia savo mirties nuosprendį pasirašom, čia ir skaitosi kaip Franklino nužudimas. Lester, dog. Man, we need to talk. I got a problem I need your help with. Man, actually, fuck it. Man, we all got a problem you can help us with. Nu jo, čia problemytė nevaikiška. All right, I'm coming. Gerai, varysim pas Lesterį, bet palaukit, hebrytė. Prieš tokį žingsnį reikia truputėlį atsipalaiduoti, nes nervai, žinokite, per viršų jau kyla. Trevoras sveiko proto yra, jeigu lygini su Kaunu. Opa, va tokį, blin. Nežinau, jeigu čia yra kauniečių, tu čia blemba, žinok, guvoki gali būt, kad gyvas neišeis iš tos transliacijos, tai biškiai atsargiau rink žodžius, tu supras, dėdė, kad blemba. Bet žinai, gali būti tau blogai, dėdulė. Žinai, su visa pagarba aš tau čia tokį mažą įspėjimą daviau. Esi bandęs ausines naudoti per monitorių? Naudoji, ne problema su kompu buvo. Ne, nesu bandęs, dėdė, nesu bandęs. Ne, tokio dalyko nebandžiau, man atrodo. Tai kad net nėra, man atrodo, lizdo, kaip naudoti per monitorių. Nebent tu kažką kito turi omeny. Ir eidėjęs, tai Lesteris kažkur čia pasislėpė savo toj siuvykloje, ne? Judam, važiuojam. Tai čia tipo paskutinė misija dabar bus? Išbandyk visus variantus. Blemba, užsiknysim jau čia visus variantus išbandyt. Nes reikės loadint, saveint, nesąmonė. Vis tiek visi puikiai žinot tuos variantus. YouTube'ai galima pasižiūrėti. Aš manau, neverta.
O tai palaukit, jeigu dabar paskutinė misija, o tai kaip supras dėdės? Man dar trys misijos yra. Iki šiam devynių. Ar dar kažką reikės padaryti? Kaip čia supras dėdulės dabar? Ai, yra ausinių portas pas tave? Okei, okei, dėdė, supratau. Pas mane nėra. Tai ką, bičiuli, paskutinė misija. Prisiminsim, kaip iš viso ten jį atrodo. Nes aš vienintelį kartą kažkada seniai perėjau ant leisteko ketvirtą ir net neatsimenu nei ką pasirinkau, nei kokią pabaigą, nieko aš pagalais neatsimenu. Reikės pasiruošt. Misijai pasiruošt. Okei, logiška, logiška. Du pasiruošimai ir viena pagrindinė misija lygu šiam devyni, bičiuli, šiam devyni. Man asmeniškai tai Michael'o žinoma misija įdomiausia iš visų trijų. Tai norit pasakyti, kiekviena misija visiškai kitokia, priklauso nuo to, ką pasirinkai. Geras, geras. Šiaip apskritai, blemba, nu kokį Michael'ą nužudyti ar Trevor'ą, čia jau yra įdomiau. Bet nėra geriau. Įdomiau gal, bet geriau ne. Faktas, kad ne. Viena iš pagrindinių veikėjų žaidimo nužudyti, tai sakyčiau, nėra labai gerai. Šiam devynių mėgstamiausias skaičius, gražiausias, sakyčiau, toks unikaliausias. O meniškiausias skaičius šiam devyni. Bet ar mėgstamiausias, sakyčiau, net nežinau, žinok. Zdarova, dėkink, zdarova, dėdė. Hebra, tvarėm, viskas. Mes vietoj, viskas gerai. Viskas gerai. Nu, Lester, kokioj tu čia landiniai, blin. Su mama dar garantuotai. Rusy, garantuotai patsas Rusy gyvena. Čia, man atrodo, jis pačio žaidimo pradžioje gyvena šitoj chatoje, ne? Aik tu nafi, kas čia per landinę, blin. Franklinas visiškoj panikoje, Edgarai Zdarova. Jo, Envordai. Trevoras, jo, norėtus jį nužudyti, bet Devinas šimtą kartų blogiau. Šitas Trevoras. Gerai, vienas nori, kad vieną nužudytumėm, kitas nori, kad kitą nužudytumėm. Lesterį gal nužudom, tinka? Lesterį gal tu nori pasiaukot? Steve Haynes, this angry motherfucker from the FIB. Devin Weston, man, you know the Oh, that angry rich fucker from whatever holy hibernates in. Exactly. All right, I say Mastom dėdės, ką čia dabar daryt, blin? Zdarova, ką jūs zdarova? Then kill Trevor. Man, are you for real? You're fucked, you know? I don't know. You know everything, dog. I know, okay? But I'm sorry. I guess this is it. You know, I'm doing my best, man. I don't know how you can deal with both of them. I know, man. Shit. We're fucked. Vargšas Franklinas, tokioj subinėj dabar sėdi. Reikės abu žudyt, man atrodo. Abu davai žudom. Okay. Steve Haynes is under a lot of heat because of the shootings at Court Center. And Devin Weston, atimk iš jo vežimėlį, vapšie. Palaukit, palaukit, man reikia iš jo patarimų kažkokių. Weston owns piece of Meriwether. Right, 11%. Pretty good for a pseudo-liberal owning a private army. So, they would both love to be involved in capturing the bullion that we just lifted. If I tell them both that you boys are at the foundry and kill Michael, then kill Trevor. Geriausias pasiūlymas Lesterio, tikrai taip. Tikrai taip. Bam, we turn it into a bust. I ain't got no better ideas. Gera idėja, seniukai. In touch with Michael. Nors pusė jos praklausiau. Gerai, dėkui, seniukai, Lesteriu, blemą, bet tavęs, Lesteriukai, nežinau, kaip čia įsisuktumėm. Skambinam Lamarui, reikės iš Lamaro pagalbas. Įdarbinsim ir Lamarą. Jo, seniukai, viskas supesta, šunie čia yra. Stulpą net nuverčiau, blin. Ką? Alio? Lamarai? A, girdi? Lamarai, ką tu ten dirbi, blem? Žasiukas smaugi, ko nekalbi? Nekalbu, Lamaras, susičiauk. Gerai, viskas. Okei, supratau, Lamaras supykęs tikriausiai. Nekalbus kažkodėl dėdė. Gerai, važiuojam. Pasiimsim Lamarą vis tiek. Ar nori jis to, ar ne, pasiimsim ir viskas. Užmygo patsas, Povilai, sveikas, sveikas. Patsas užmygo, blin, jūs įsivaizduojas. Tokioj rimtoj svarbioj akimirkoj sugebėjo tas mažas šūdžius užmygti. Labai tikiuosi, kad rasiu jį gyvą. Gal jis miręs, blin? And the Walking Dead Trevoro nužudimas išpildė mano fantaziją bent tiek. Nes tas pats, jo, tas pats aktorius. Kurelį jis net per The Walking Dead serialą, jis tiesiog Trevoras buvo. Lygiai toks pat, beprotis. Realiai. Gerai, Lamarai, jeigu randu tave smauginti žasį, aš tave pats pasmauksiu plikom rankom.
Dėdai reikia pagalbos visko, mes jį pirmą išgelbėjom iš mirties gniauštų. O jis dabar net nekalba su manim telefu, aš pasipiktinęs esu. Kaip draugai gali taip elgtis, dėdės? Važiuojam. Maros čia kaip pabūginai, kai nuskyniai tą ženklą, visko gali būt. Nes kaip tik, kai nuskyniau ženklą, kažkas ten pasigliučino. O, jis jau laukia, dėdulė. Va čia tai atsidavimas. Paskubėk, dėdė, neturim laiko, blin. Tai mirs kažkas, jeigu miegosim. Man, we got a real problem, dog. My boys, man. Well, we trying to save them. You actually doing something for your homies for a change? Hell yeah, I'm in. Who wanna clap your homies? Who don't, nigga? These Chinese dudes, some FIB cats, the rich white asshole who scammed us on the car. Tu visi čia nori mano draugų mirusių. Kinai, FIB ir dar kažkokie pacai. Turtingi. Nu įdomu, kas čia dabar bus, dėdės. Žudom Landsbergį? Jo, Landsbergis dėl visko kaltas. Landsbergis. Žiūrėkit, blogas oras. Landsbergį reikia žudyti dėl to. O žiūrėkit, mašina kažkokia sena. Landsbergis kaltas, kad naujos neįperku. Landsbergis dėl visko kaltas, vačiuliai. Žudykim Landsbergą. Landsbergą žudykim, vačiuliai. O, apleista vietelė. Okei, okei. O galima įtraukti Putiną į žaidimą? Gaila, bet ne. Deja, bičiuliai. Nebent modą atsisiųstumėm. Garantuotai yra koks modas, kur vietoj Trevoro Putinas. Jo, jo, seniukai, tu pabūk čia biški, gerai, ir stebėk, ar niekas neatėjo. Nu, blin, nelabai čia patikimai atrodo visa šita situacija, bet bandom, dėdės. Pabandom. Sveikas gamer GXG, sveikas dėdė. Nu, žiūrim, kas čia gero bus, bičiuliai. Atsimenu šitą vietelę, čia bus susišaudimas, čia jau, čia gali net nieko neatsiminti, čia ir taip aišku, kad bus iš tikrųjų. Čia tiesiog susišaudimui tobula vieta. O, Trevorą jau girdžiu, dėdės. Ir Maiklą girdžiu. Seniukai, palaukit, tu ateinu, biški. Savo senais gerais bičiuliais. Opa, beidamas pas savo bičiuliais. What the fuck? Kodėl jie vienas į kitą taikosi? Bepročiai, blin. A, jie nežino, ką aš saugosiu. Šūdagalviai, jūs blin, nei vieno aš nežudys, išgamos jūs neraliuotas. Tuo jie bu per bortą, aš mesiu ir viskas. Atvaro, gerai. Pasiruoški, vienas naiperizas, kitas su geru ginklu, važiuojam. Nebandai Trevoro žudyt, Laurizai jau per vėlų, nieko nežudysim, dėdė. Niekas nebus brutaliai nužudytas. Kokia įtampa. Trevoras irgi turi jausmus, pasirodo. Jis nėra beširdis žudimo aparatas. Mūsų laukia susišaudimas, dėdės. Opa, svatukai atvarė. Nu, dėdės, jeigu seksis, kaip sekėsi haistas, pavarysim šiandien. N-Wordai klausiu, kuo jam patiko psichopatas, nes šitas psichopatas jam primena jį. Ambush the FIB team when ready, gerai. Imam normalų ginkliuką, užtaisytas, dėdės. Ar mes pasiruošę? 3, 2, 1, atakuojam! A, ga, va taip va. Viskas, dėdės, va čia tai... Pusė gyvybių nebeturiu. Daugiau nei pusė gyvybių netekau jau. Durna, seni. Kiek čia jų yra, blin? Nu, čia tai jų bus tikrai daug. Bet aš čia nieko nematau realiai. Kažką mato, čia kažkas lyg ir ateina. Nėra special ability? Tu gal juokauji? Ai, jie kažkur aukštai, gerai. Keičiam veikėją, keičiam Maiklą. Ta Maiklas gero. Kur brigadioras? Snaiperizas, ne, tik ne man. A, Maiklą, ne, imam Trevorą, dėdės. Jie kažkur apačioj, gerai, judam. Žudom. Kirmelės neraliuotos. Kurmikai ginkliukas, blin. Maniako ability jungiam. Yra, pasirodo, ability labai gerai. Ačiū Dievui, jau galvojau, negalėsim naudoti paskutinėje misijoje ability. Specialiai, kad pasunkint, tipo. Žudom nafį.
Ateikit, ateikit, bičiuliai, ateikit, visiems užteks skolkų, davai, o bliam, atsargiai susproksim. Atsargiai, dėdės. Aš atrodysiu kaip damagis senatvė. Nice, dėdė, labai gerai. Reiškia, atrodysi labai puikiai. Gerai, jungiam Franklinuką, ką Franklinukas, blin. Kurmi Franklinukai, aš čia nieko nematau pas tave. Gau tu Lamar, Lamarai, kur tu, blin. Aik, tu navik į sieną atsitrenkiu. Tu durna, senė, į lavą vos neįkritau. Bėgam greičiau. Ten bičių yra, atsargiai, kad manęs nesušaudytų. Aha, aha. Galvojat, kažką matau? Šaudau beleku realiai, bet kažkur pataikiau. Gerai, gerai. Viskas, ištaškiau, nice. Nieko nematydamas, išbaladojau juos. Šoka, judam! Nelava ten auksas. O, fikyra, dėdė, lava, haistas, auksas, koks skirtumas, blin. Važiuojam. O kodėl Franklinas negali savo special ability naudot? What the fuck, man? Kodėl? Užsipildęs, gi, take out the attackers. Gerai, gerai, be problemų, dėdės, be problemų. Visus mes juos sutarkuosim, čia yra vieni juokai, dėdės. Jau mes tiek pritarkavę šitų debilų, kad čia mums vieni juokai. Atsipalaidavimas. Žiūrėkit, va taip padaro. Opa, nice. Jo ability sulėtint mašiną. Tik mašiną sulėtint jo ability, aš galvojau visą laiką sulėtint. Okei, okay, okei. Okay. Apsirikau truputėlį. Taisykis greičiau, Trevorą reikia išgelbėti, blin. Gerai, mums pavyko, išgelbėjau, trumpinam keliuką, dėdės. Kiekvienas turi skirtingus ability. Jo, aš net buvau pamiršęs, kad jo ability tik mašina sulėtina. Kažkaip dabar pagalvojau, kad jo ability viską sulėtint visur laiką, visada. Ta prasme, ne tik su mašinom. Bet gerai, jo, dėl to jo driving skillas toks aukštas. Suprantama, logiška ir suprantama. Ai, slėpkis! Slėpkis! Oi, ne! Už nugaro stovėjo! Taip gerai variau, blin. Už nugaro stovėjo Kirminas, taigi galėjau ir ability naudot. Sulėtinimas, blin. Ačiū dievui, kad yra šitie checkpointai. No scope, motherfuckers. Ai, čia net ne sniperis, gerai, nesvarbu. Tu nafig, blin. Tu jokauji. Shooting 100 iš 100, dėdės. Kokį shooting skillsą įgavau, dėdės. Va taip, varom, varom, varom. Gerai, šokam. Wow, šiungtų ability. Skill issue, you're goddamn right. You're goddamn right. Jo reikėjo ability, reikėjo, reikėjo. Tuoj dabar ability tikrai panaudosim, dėdės. Opa. Ir su ability žymiai geriau matosi. Šiaip iš tikrųjų čia žiauriai nesimato nieko per šitą rūką. Gerai, grįžtam pas draugelius. Kupra pašauta, dvi šautinės žaizdos, vaistinėlė. Ką? What the fuck? What the fuck, Trevorą nužudžiau. Pirmai Michaelą nužudžiau, dabar Trevorą, dėdės. Kas toliau? Visus veikėjus įžudžiau, to net nenorėdamas ir nesiekdamas. Normaliai, normaliai, hebrytė. Tik aš taip sugebu, blin. Gerai, gerai, gerai. Kur tas Trevoras prakeiktas iš viso? Varom greičiau. Jo, nustok būt kvailys, Trevorai, gerai? Šūs, man gyvybės. Bėgam, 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 bėgam. Skubėk, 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 storulį. Skubėk, skubėk, kad nemirtų vėl tu. Ai, man negalima pabėgti, jis viduj. O dieve, jis viduj kažkur, aš galvau, jis laukia. Nepasižiūrėjau, dėdės, nepasižiūrėjau. Viskas gerai, viskas gerai, jo, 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 jo. Jis kažkur viduj. Supratau, dėdės, viskas gerai. Tuoj mes viską padarysim, ne, neheitinam gerai, jokių blogų komentarų. Stebėkit, viskas bus gerai. Šoka. Trevorai, kurmi, kur tu pasislėpėjai, blin? Kur jis dingo, blin? Skip buvo, nereikia skip. Jokių skipų, dėdės. Viską turim savom jėgom pasiekti. Skipai are is for pussies, ok? Va taip. Kur tas žirkėnas, blin? Ką tu čia darai, blin? Pasislėpęs, jis čia tupinėja, blin. Visus išžudžiau, jis tupinėja. Davai, čiumpam Trevorą. Dabar tai žudysim, dėdės. Dabar tai kurmi žudysim, kaip nesam žudę. Tra-ta-ta-ta-ta! Tra-ta-ta-ta-ta! Ką tu pasislėpęs, kirmelė, darai, a? Opa!
Ra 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 ri ra ra da da di da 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 di da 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 Ar man dabar reikės šiek knystis pusvalandį ieškoto vieno likusio durnelio? Garantuotai, o, atvaro. Gerai, viskas. Šūdas, kiek čia jų dar yra, eik tu nafi. Kur tu varai, Maiklai? Kur tu varai, Maiklai? Seku Maiklą. Jis geriau žino, kur reikėjai dėdės. Tikrai didvyris tu dėkui, dėkui labai. Tipinis boomeris, jau čia nelaiku atėjau. Aiste, kodėl nelaiku? Ateiti į streamą visada yra tinkamas laikas. Visada. Net mano šuo atsisėdęs jau žiūri. Sako, davai, ar tu perėsi GTA 5, ar ne, seniukai? Davai, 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 paskubėk. Damagė klinai, tu prakeiktas. Judam. Kol kas visai neblogai sekasi, neskaitant tų kelių feilų. Trys feilai, nieko tokio. Nieko tokio. Net ir profesionalai kartais sufeilina, bičiuliai. Geriau pyzdam greičiau į lauką, o tai čia labai prastai viskas matosi. Bet mes, kaip matau, jau taip ir darome, dėdės. Take out the attackers, davai. Kerminas neraliuot. Slepiamės. Va čia tai masofkė, dėdės. Va čia tai masofkė, blyt. Užbaikim šitą šūdą. Lipam žemyn, blyt. Oik, tu lipam, sakiau, o ne taip darom. Gerai, nežinau, iš visų pusių mane lesa, bet nematau, kas lesa, dėdės. Čia kažkas lesa, ne? Va taip, šitas negyvas mašinytės irgi žudysim iš... Ok, tu kurmis, sraigtasparnis, blin. Sakau, kažkai per didelis raudonas šūdas šitam žemėlapį. Sraigtasparnis virš galvos, tu durnas. Tuoj, tuoj, dėdė, kur tu esi, blin? Kur jis ten kurmi yra? Kokia čia, blin, masofkė, tu juokauji? Rage mode tiesiog reikės, bet matai, rage mode'ą noriu naudoti tik tada, kai daug priešų būna. Nesinori man jo švaistyti. Va taip, va. Čia buvo naudingai panaudota. Daro, bičiuliai. Puolat mano draugelius, a ne? Nebeilgai, dėdės, nebeilgai. Nu ką, viskas. Regrupinamės greičiau. Davai, seniukai, viskas gerai. Terminatorius grinai teisingai, dėdės. Vsio, viskas. Visus išžudėm nafį. Bet palaukit, devinas dar gyvas. Dar ne viskas, dėdės. Dar tikrai ne viskas, dar kažkas turi būti. Damagi taip lengva distraktin? Tikrai taip, Ignai, tikrai taip. Vienas pirstelėjimas ir aš distraktintas, viskas. Trevoro special ability labai panašus į Tony Montana, jo Audrio, aš tą patį sakiau kažkuriam streame irgi. O, naują kvietimą draugauti gavome, Jess Pomelo, ačiū už kvietimą. Devin endingas yra canon, žinau, žinau Spectral, žinau. Jaučiuosi kaip žaidimų stotie, kaip po karo, blin. Nebuvo žiauriai sunku, bet susikaupti reikėjo vis tiek. O kur Lamaras, pala? Jis laukia stovėjo, prižiūrėjo, kur jis dabar dingo? Nebėra Lamaro, nenušovė jo kartais? Franklin nenori pasidomėti, kur tavo draugelis dingo. Gerai, Steve'as ir Devin'as, mūsų kitos aukos, bičiuliai. Skambink Lesterį ir davai žudom nafik juos, kirminus neraliuotus. Lauksiu, kol atseptinsiu Pamelo. Galite ilgai palaukti. The other one at vardo nesako. No, we got some work to do. Can you get us some whereabouts? Oh, I'll do my best. Who? Steve Haynes to start. Gerai, dėdės. And Wei Ching.
Tai jau čia trys misijos liko, tos trys misijos ir bus, kiekvieną atskirai nužudyt galą, ne? Čianga, Steve'ą ir Deviną. Be problemų, bičiuliai. Haroldas Josephas kažkoks. Be problemų, bičiuliai. Trevoras hot? Nagli, nu kai tokią šukuosenytę padariau, tai tikrai hot, blin. I got a signal from Mr. Harold Joseph's phone over at the BJ Smith Recreation Center. No, I got him. I got him. Let's keep him clear of known associates. All right, thanks, dog. You got it. Ar su kiekvienu veikėju atskirai žudysim? Chang's credit card just bought a magnum at the beach club in Pacific Bluffs. Okay, I'll go ask his ass about it. Ai, viskas per vieną misiją? Ai, čia paskutinė pilnai misija bus. Oh, shit, geras. Okay, okay. Tai čia absoliučiai paskutinė misija. Šitą misiją perinam ir viskas tipo. Nu gerai, dėdės. Jūs sakot, jūs žinot, važiuojam nužudyti pono Čiango. Mano seno šuns vardas beje Čiangas buvo. Tai respektas jam. Rest in peace, bro. O dabar važiuosim pono Čiangą šiaip žudyti. Pona kažkokį kiną, kuris biški turi nesuvestų sąskaitų su Trevoru. Gerai, mes padėsim Trevoriukui. Trevoras mano meilė, sako Artūras. Artūrai, aš maniau, aš tavo meilė. Labas, linksmakoti. Labas, bičiuli. Labas, labas. Nu, dėdės, dabar tai duosim vaizdų, blin. Aišku, Mr. Čiangą paprastai nenužudysim. Garantuotai reikės vėlė kiek šaudytis. Jis bus apsuptas trajadų visokių. Repdogas tikrai taip. Keistis į Maiklą? O tai palaukit, dabar, o galėsiu, jeigu aš dabar nužudau pono Čiangą, ar galėsiu pasikeisti vėliau į Maiklą ir nužudyti Deviną ten ar tą Steve'ą? Aišku, kad galėsiu. Visus pamatysim kilus, ane? Nu, tai gerai. Visus kilus pamatysim. Iš kur čia tavo mocas, jei su atvarysiu mašiną? Nežinau, dėdė. Neklaus, nesigilink. Tiesiog stik į bombą užmesk ant Čiango. Sakai? Tuoj pasižiūrim, kokia čia situacija, kur tas Čiangas, kai jis ten gero turi iš viso. Ant vienkės dar važiuojam, žiūrėkit. Opa. Lamarui, kol skambinam, žiūrėkit, skambinam ant vienkės, būdami nebeišėję. Jos dėkui, seniukui, Lamarai, gerai pavarėj, seniukai. Jo. Okay, my man. Mike on Trevor too. We great. You a real home and I love you, dog. Va taip. Oi, tu nafig. Atsisveikinimo žodžiai, I love you, dog, ir miršti, blin. Prieš mirtį, paskutiniai draugui ištarti žodžiai, įsivaizduojat? Miss LB Slasher, kas čia? Halina Gamer. Tu kurmi čia, blin. Atsirado gi online'iniai iš tie bičiuliai, blin. Labai laiku. Gerai, važiuojam. Ignoruokim, judam toliau. Sveikas, Osedai, sveikas. Žaidi gata, taip, kaip matai, žaidžiu gata ir liko paskutinioji misija, dėdės. Kiek čia važiuoti reikės, kur tas durnas senis su tuo Čiangu, blin. Bet važiuojam, pradėjom, važiuojam, viskas, nestabdom, dėdės. Daužo kalą į klyną muzonas. Pats tas muzonas žudy Čiangą. Realiai nejaučiu Čiangui jokios nepykantos, tai man jį nužudyt bus, nei šilta, nei šalta. Ir tą Deviną realiai, ir tą Steve'ą nužudyt man jie realiai nėra, kad man jie ten žiauriai nemesiai didelė. Man pofik iš tikrųjų. Online žaidi? Ne, nežaidžiu. Kažkada žaisdavau, dabar nežaidžiu. Nustabę muziką įsijungiu. Galvojau, West Coast Classics pagros, kas čia, blin. Pasikeisk į Michael'ą sarčiausiai prie vieno taikinio. Tai aš jau prie pat, bičiuliai. Aš jau visiškai prie pat. Viskas jau. Judam, davai, važiuojam, dėdės. Tik toko kartą laukia. Niekas čia kurmi nenori 5 minutės žiūrėti, kaip aš važiuoju su motociklu. Nuobodžiais keliais. Visi nori veiksmų, žudinių, skerdinių, kacinų, intrigos, dramos ir taip toliau. Ką, trajadukai, ką? Kur bėgat, dėl? Kermelės jūs. Čiangai, kur bėgi? Drive-by shootingą padariau, bet nesėkmingai, blin. Būčiau epic pavaręs, jeigu būčiau pataikęs. Piškį nepataikiau. Kodėl Franklinas plikas kaip kiaušinis? Kas nutiko, vairuotojas mirė gal? Kad čia su šarvais, blin, ko jis nemiršta? Durnas, nuo trajadų reikės dabar pabėgti, nu čia jau ne jokai. Nuo mentų lengviau pabėgti, negu nuo trajadų reikėjo tik į bombs. Pofik yra, dėdė, pažiūrėk, uždominavom vis tiek. Bėgam ir dar vieną žvaigždutę gaudo, nejuokaukit. Trajadus lūzinom, kopus to irgi lūzinsim. Gerai, vienas kopas ten važiuoja. Ok, tu kurmi, kitas irgi ten važiuoja. O, tu vienas, aš abiejų pusių kopai. Turime kažką mąstyti greitai. Greitai turim išeiti iš tos situacijos, dėdės.
Kai šūdas pamatė, mane rado. Šūdas! Velnes! Gerai, nieko tokio. Plikimas ankstyvas, čia ne plikimas, dėdė, tu pažiūrėk, kokia linija, viskas. Viskas tvarkinga, čia toks stilius. Iki, Artūrai, iki, dėdė, ačiū, kad buvai. Gerai, bėgam nuo pareigūnų dabar, nu kaip kitaip, kaipgi be ponų pareigūnų, blin. Dvi žvaigždutės dabar, nu. Mes sugebam nepabėgti nuo pareigūnų, o dar daugiau jų dėmesio gauti. Nu super, tiesiog, blin, kurmi kaip nesisekas už tais mentais prakeiktais viskas, važiuojam į kalniuką ir viso. Raideris fone groja. O taip pala, Raiderio per San Andreaso kartais nenušovė, kaip čia jis repuoja, čia koks senas jo gabalas. Net nežinau, kad jis reperis dėdės. Jau, motherfucking pain. Bram, koks unikalus iš tikrųjų balsas MCA, to eina nafi. Net atkartoti jo neįmanoma. Gerai, matau niekaip. O, pagaliau, blin. Viskas, trajadų nebėra. Pofig, bičiuliai. Pinigėlio turim pakankamai. Gerai, varom pas Maiklą. Varom pas Maiklą dabar. Kiekvieną atskirai žudysim, blin. Nice. Bad boy FN, sveikutis. Sveikutis, pavėlavai. Bet svarbu, kad atėjai, dėdė. Svarbiausia. Nu, o, strečiai, prie pat strečio esam, gerai, žiūrim, ką čia padarysim gero. Strečiai, kur tu ten esi? Ko čia per gaujos? Davai, lipam, na, kaip gaujos narių žudikas ateisiu. Zdarova, dėdės. Visa gvardija, aš taškiau, blin, va taip. Dar vienas, matau, atbėga, ne? Shut the fuck up, bitches. Ką tu iš nugarytės puolė, ne? Kuris čia dar gyvas, va šitas? Baigėsi prikolai. O tai ką čia nužudžiau? Kokį čia strečą nužudžiau? Kuris čia strečas buvo? Okei. Nu ką, Trevorai, ką tu gero parodysi dabar? Steve'as. O tai kur Devinas, blin? Kada Deviną žudysim? Aš galvoju, dabar Deviną žudysim su Maiklu. O, ir šitas prie pat. Bastyva, tai bus malonu žudyt. Kurmi kirminas prakeiktas. Sušiktas kirminas prakeiktas. Žudom nafį. Močiutė, atsargi. Atsargi, bepročiai. Tu panašu į pešiųjų taką kažkokį. Jeigu matai, kad mašina važiuoja, tai žino, kad čia ne pešiųjų taką. O, kurmi, karuseliai? Ką jis čia filmuoja, blin? Ai, paskutinį devyną, okei. Okay. Ai, čia bus smagumėlis. God, this is crap. Who writes this bullshit anyway? Okay, all right. You got this framed right? Yeah, you're looking great. Čia gerai nesibaigs, dėdės. Į dainas, Audriau, ne visos, bet čia patinka, jo. Daug dainų patinka. Yeah, it's great. Okay, fine. We're on. I'm ready. You ready? Speed. Aš ir šitą va atsimenu, bet neatsimenu, kuo baigsis. Kaip mes šį nužudysim. Ar užlips čia Trevoras ar ką, ar sustabdys karuselės. Toggle view Haynes on the Ferris wheel. Don't get too close to Haynes while preparing to attack. O tai kaip man, ką man daryt? Usičiau, nevadink manęs su kriuku. O tai su snaiperiu? Nu davai. Kurioje šiai vietoje tiksliai? Čia šiaip kažkas. Ei, kodėl taip neįdomi, aš norėčiau. O va, žiūrėkit, nusileis ir į galvą pataikysiu, jiem tiesiai į galvą, blin. Gerai, laukiam jos sušiktos galvos, labai sunkiai kažkas matosi. Nervinasi, girdit? Gerai, dėdė, nesijaudink, tu aš tavo vis... O, matau viršugalvį. Tuoj tavo nervai bus baigti. Biški nepataikiau. Oh, damn! Aš labai rizikavau. Aš beveik buvau garantuotas, kad nepataikysiu, bet pabandžiau. O kodėlgi nesakau? Kodėlgi nepabandžius, bičiuliai? Na, nieko tokio. Dabar būsime atsargesni, bičiuliai. Viskas gerai. Nesiparinam. Kur tu čia prisiparkavai, idiotė tu, blin? Kiek čia man bėgti reikės? Pamiršau bilietuką nusipirkt, mantelį. Dėkui, seniukai. Dėkui. Bet streamas nemokamas, žinok. Bilietėlio nereikėjo pirkti. Bet vis tiek, bet kokiu atveju, ačiū. Ai. Pareigūnas. Ne. Bloga pozicija buvo. Kur tas ke... Per anksti išsitraukiau savo slaptą ginklą iš kelnyčių. Gerai, bandysim dar kartelį. Šiaip tai jo, snaiperis gali zoomint, bet įdomu iš kokio atstumo zoomint. Žiūrėkit. Iš tokio galiu. Nafik man kažkur ten eit tolin. Fucking genius, hebra. Gerai. Va, žiūrėkit.
Opa! Viskas! Teisingai, kam aš artėjau, jau teisingai dėdės. Tiesiog nušoviau brutaliai dėdę ir viskas. Važiuojam toliau, ginklą paslėpėm, aš nieko nedariau. Pareigūnai, vat, prašau, smurtiniai pareigūnai, nieko absoliučiai nepadariau. Tiesiog grožėjausi vaizdu, dabar jie mane terrorizuoja, blin. Nu, siaubas kažkoks. Esu žiauriai pasipiktinęs šitais pareigūnų metodais. Liom, biškiu strigau, dėdės palmytė pasitaikė po kojom. Nu ką, vėl ta pati situacija, pabėg nuo pareigūnų. Kaip visada, bičiuli, kaipgi kitaip. Su šlapiu skuliu tave už tokius feilus. Gali, Simonai, be problemų, dėdė, be problemų, nusipelniau. Jau kai nusipelnau gauti per snukį, tai nusipelnau, tai tikrai neneikim to, nusipelniau už tokį feilą. Bet užtat mes, vat, prašau, po feilo eina vinas. Jeigu po feilo eina vinas, yra viskas labai gerai. Ei, po atrakcionų parką ar galvoji apie makroekonominius rodiklius? Nu, Arminai, sakyčiau, nelabai gal. Nelabai, net nepagalvojau apie tai, žinok. Iš tikrųjų, net nežinau, kas yra makroekonominiai rodikliai. Gerai, pareigūnai, atstokit, nu kiek galima, blin, negali dėdė ramiai po miestą pasivažinėti, važiuojam greičiau nafik iš. Neduok dėvę, sutiksiu kažkur vėl pareigūnus, vėl viskas resetinasi ir vėl reikia nuo jų bėgti toliau. Gerai, vienas matau žemėlapyje dešinėje, mane bando pasivyti, gerai. Aš jau nekantrauju, kaip nužudysime poną Deviną dėdės. Tuoj bus pabaiga, tai, pagaliau bus tuoj pabaiga. Nekantrauja dėdulės, jau vakar planavau pabaigti žaidimą, pasirodo pabaigsime šiandien. Nu bet šiandien jau tikrai pabaigsim, jau nebeįmanoma nepabaigti žaidimo. Edgarai, labas. Ir žiūrėkit, pakeliui važiavom. O, varysim į Devino namus ir Meriwether dispatchino savo žmonės, kad jį apsaugotų. Dėdės, nepaeis. Visi užmeskime like dėl GTA 5 pabaigos, sako Harimas, dėdės. Jeigu negaila, užmeskite. Nes, kaip suprantu, čia absoliučiai paskutinis GTA 5 momentas. Ką tu kurmi čia pasileidai rėksnį kokį? Davai, važiuojam. Ramybės reikia, dėdės. O, pats tas pabaigai. Dr. Dre, motherfucker, yeah, OG gangster shit in the house, baby. Let's go, let's kill the Devin, motherfucker, yeah, boy. Let's go, let's dominate the shit. Sveikas, Deividai, sveikas. Nice. Ačiū Hebra už laikus. Ačiū visiems už laikus. Sako RDR2 vėliau. Ne. Geras geimas, bet ne. Labai ilgas, labai lėtas. Užknistų streamę žais, man atrodo. Best wipe for killing. You're goddamn right. Tikrai taip. Pats tas kilinimui. Tokia pozityvi, užvedanti, energinga daina. Tas pats tas žudyt, blemba, pagal ją. Sakau, man paskutinės misijos stealth, o įmanoma stealthą čia padaryt, dėdė. Jeigu yra variantas stealtho, tai aš būtinai tuo variantu pasinaudosiu. Stealtho būdai man patinka. Aišku, dažniausiai nepavyksta, bet žinau. Galbūt šiandien pavyks, galbūt šiandien mano laimingoji diena. Dabar žiūri 624, nice. Nice, ačiū Hebra, ačiū, kad atėjote pasižiūrėti GTA 5 pabaigos. Nu, pasistengsiu jūsų nenuvilti, bičiuliai. Jeigu kažką nuvilsiu, tai patys kalti, kad atėjot. Žinot, kad pas laskutą atėjot. Jeigu čia tikitės kažkokio nuostabaus perėjimo, tai pamirškit, blin, čia dar kokie 5 feilai turėtų pagal idėją būti. Nu, gerai, žiūrim, ar įleis dėdė mane. Ašgi senas bičiulis Devino. Has surrounded himself with Meriwether guards. Okay. Bliau, neblogas mansionas. Gerai, nu, ką, stealthin galėsim, bičiuliai. Hey, unless you got news from the foundry team, I don't want to be disturbed. O kurim atsipalaidavęs, dėdė? Pagrobk Deviną? What? Kodėl man jį pagrobt, o nenužudyt? Nuo kada mes jį čia grobsim? Nu gerai? Nu ba? Ok, tu kūrimi, nepavyko stealthas. Šūdas! Nepavyko stealthas, dėdės. Nu, au, nepavyko niekas. Jei stealth nepais, nebeda nebus kaip per Hitman, kad iškart kompromaisi šikna misijai. Nu kaip čia pasakius, dėdė? Kaip matai, biški nepaėjo iš tikrųjų. Už akių tai, kai rinksijas pašalinti pasinėjo misijoje turtuolį, varguolį ar tą per vidurį. Aš nežinau, dėlė. Aš nežinau. Kai ateis tas momentas, tada pakalbėsim. Dabar kol kas nežinau. Eiktų, kad čia stealthas net neįmanomas, blin. Čia kūrimi be šansų. Na, efektas stealthas kūrimi čia gata, o ne Hitman. Ateik, išlysk, iškiš galvą, durnelį. Iškart subaladosiu. O galima į vidų įeiti. Nevelnio čia, neegzistuojančios durys, neatsidarančios. Nu, bando. Kirmė, tu pirmai mane nužudė, žiūrėkit, miręs dar šaudė. Ai, ne, jis gyvas buvo, gerai, judam toliau.
Yra tiesos, dėdė, gerai sakai, Trevorai. Man irgi jau truputį darosi nuobodu juos žudyti. Bėgioju kaip beprotis, sako, neįmanoma čia stealth. Kągi kaip beprotis, normaliai bėgioju, žiūrėk. Čia tau kaip beprotis, ką? Tau čia panašu į beprotį? Labai normaliai varau visiškai. Kaip visiškai adekvatus pilno proto žmogus. Šūdas, vien gyvybės biški dega. Tu dar gyvas? Kurmis, suleidau visą apkabą. Jis dar gyvas, gulėdama šauda. Nu, blema nepasiduoda, dėdės. Devinai. Devinai. Ateik, ateik, dėdė. Ateik, ateik. Įbėgo kaip į savo namus, nepavyko. Nu, bet ar aš netiesą sakau, nepavyko stealthas? Nepavyko. Tai ko čia kabinėjatės, blin? Nu, iš tikrųjų nepavyko stealthas. Devinai, ar tu čia... Kur jisai dingo, pasislėpęs, jo, žiūrėkit, žiūrėkit, dėžiai? Devinai! Kur dingo tavo pasikėlimas, ką, arogancija? Lys nafik iš dėžės, rožiniais triusikėliais, degradas, va taip, pasupizink jam galvą šitam šūdžiui. Tai grobsimės jį, o kur, o viskas, dėdė sumuštas jau? Į bagažiniuką! Apgailėtina, kad nepavyko stealth, čia tiek metų stealth hitmaną žaidęs ir ant tos misijos stealth neišeina, biškį graudu, nemeluosi. Dėdė, aš ne hitmanas šitam žaidime, aš net nenoriu čia būti stealtheris. Trevoras, žaidžiam už Trevorą ir sėlinam, čia visiškai ne Trevoro stilius, ne Trevoro charakteris. Mes realiai non-canon stilium žaistumėm. Kas čia per lavonus, kuo jis taip lietai važiuoja? Kur čia važiuoti reikės? Eik tu nafik, blin. Su šituo sukriteliu tiek toli važiuosi. Sveikas, Jonai, sveikas. Okei, aš niekur neskubu, bičiuliai. Kadangi žaidimas jau į pabaigą eina, galim pasivažinėti. Pasigrožėti nuostabiais Los Santos vaizdais, nes šiandien paskutinis kartas, kaip mes juos matysime, bičiuliai. Taip, mes šiandien pereisim GTA 5, negaliu patikėti. Negaliu patikėti, užtrukom tikrai nemažai, žaidimas tikrai netrumpas, ganėtinai ilgas, bet smagus, smagus. Bet apie GTA galėsime apibendrintai pakalbėti, kai pereisime story misijas. Steve'ai, Devinai, ar koks ant tavo vardas? Pakentiek, dėdė, pakentiek. Atsipalaiduok, dėdulė, atsipalaiduok, viskas bus gerai. O ką mes dabar įdomus su juo darysim iš tikrųjų? Tai ką, bičiuliai, kitas žaidimas po GTA 5, GTA 4, ką? Visus GTA perėjom, liko tik GTA 4. GTA 3 pereitas, Vice City pereitas, San Andreas pereitas, GTA 5 pereitas, liko tik GTA 4, bičiuliai. Ar Redemption antrą, ką? Kaip kai kurie sako. Ką žaisi kitą stream, nežinau, Aistą, dar nežinau. Gal Residentą pratęsiu, matysim. Matysim, dėdės. Nesi žaidęs GTA 5? Esu. Esu ant pleisteko vieną kartą perėjęs. Neatsimenu tikrai nieko. Jeigu atsiminčiau, pasakyčiau, tikrai neįvaidinu, kad neatsimenu nieko, nes koks tikslas vaidin. GTA 5 yra skersai šilgai visiems žinomas. Nėra prasmės čia apsimes, kad nežinai, aš iš tikrųjų tiesiog neatsimenu. Nes man GTA 5 niekad labai nepatiko. Ponai Miškienai, ačiū, sveikas, dėdė. Ačiū už dėliukus, dėdulė. Sveikutis, sveikas atvykęs. Atėjai į pačią pabaigą. Mafijos stiliaus mašiniukas. Lavonas beveik galima sakyti bagažiniai. Primena mafijos geimus. RP gal? Gal, dėdės? Gal RP? Gal GTA Online? GTA 4 neperėjęs gėda. Jo, aš kažkada streaminau biški taip ganėtinai nuobodo, kai jis man streaminasi. Bet tas pats buvo su GTA 5, o dabar va įsijungiau, pastreaminau tobulą, viskas. Va, žiūrėkit jau, baiginėjom žaidimą. Net pats niekada nebūčiau pagalvojęs, kad GTA 5 per streamą perėsiu, tai žinai. Tokio pat ilgumo kaip ir GTA 5 ar dar 2? Opa, geras, galvojau gerokai ilgesnis. Nu, matysim, dėdės, pasitarsim, mes su jumis žiūrovai, aptarsim šituos reikalus, viską, matysim. The Bald of Gaitoni, ne, irgi man nelabai įdomu buvo iš tikrųjų streamint, bet matysim, Hebra, matysim. Jei tu gulėdamas ten bagažiniai pagarbiau, biški su vairuotoju, kalbė gerai. Irgi gera daina, labai puikiai parinkta tokiam pasivažinėjimui po miestą, bičiuliai. Tie DLC per GTA 4 trumpi ten 2-6 misijos. Žinau, dėdė, kad trumpi. Aš juos kažkada streaminau, nelabai man jie patiko, bet vėlgi. GTA 5 irgi streaminau, kažkada nepatiko, dabar patiko. Nu tai matysim ateity, gal ir sužaisim. Gal ir sužaisim, tikrai netmetam tokios galimybės. Bet gal reikia palsėti nuo GTA, kaip jūs manot. Nes blemba GTA. Ir taip toliau. Matysim, kevra, matysim. Pasitarsim, pasižiūrėsim. Rockstar. Okay. Hey dude, nice marathon, you sandbazda. Will you play GTA 2, you piece of shooters? Okay. Very respectful, Rockstar. Thank you for some good words, okay?
Thank you, thank you, thank you. Very good, very strong. Rockstar Games, very good. I like you. GTA 2, kodėlgi ne, bičiuliai. Perinam GTA 4 ir varom GTA 2. Ir GTA 1 tada dar dametam. Gerai, važiuojam į kažkokį labai... O, kokia dainuška. Oi, čia, ką čia Šernas veikia, blin? Atėjo šou pasižiūrėt. Čia gerai nesibaigs, man atrodo, šitam bičui. Dėde. Bus blogi reikalai, man atrodo, čia kažką. Jo, jau norisi kažkokį kitą game pamatyti. Tai meškienai, tai ir kitus gameusgi žaidžiam. Nėra taip, kad vien GTA žaidžiu. Žiūrėjau vieną kartą GTA, kitą kartą kažką kitą. Na, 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 na. GTA streamerių tuoj taps. O kodėl ne? Tipo blogi GTA žaidimai, nu pasakykit. Vieni geriausių, bliamo, legendas, kurmi. Visiškas pure entertainment. Nu, kas čia dabar bus įdomu. Ar mes jį numesim? Nuo skardžio, kaip sako ZK77? Tuoj pasižiūrėsim. Visiškas čilas, užsirūko, blin. Neberūky gal tu dėdė. Čekit, užsidegė, pradėjo springti ir išmetė viską. Neiškryto jis kažkur ten. O, irgi formytę palaiko dėdė. Sportiška figurytė, sakyčiau. Nuplėškite skurlį nuo burnos. There's two great evils that bedevil American capitalism of the type that you practice. Number one is outsourcing. You paid a private company to do your dirty work for you. And then you underpaid that company because you thought you were big enough and bad enough that you didn't have to play by the rules. Oh, number two. Sveikas, Matai, sveikas. Your profits. Offshore? Oh, it's horrible. You wouldn't want to be sent offshore just to save a little money, would you, T? No. Franklin? I wouldn't. Oh, no, I ain't going nowhere. No, see, but we know your opinions on the matter, Devin. Dar pasityčioje, blin, sveika, Šarsai. America, huh? In this instance, when he puts it like that, it makes sense. Of course it does. Hey, Devin. Žudykit šitą degradą, blin. Thanks for all the advice. O, su visa mašina nustums? Aš galvoju, jį išmes. Oh, shit, hebrytė, aš galiu stumt mašiną, kurioje tas sušiktas degradas. Davai, stumam. Va čia tai draugiškai padirbėsi. Satisfying, blin. Satisfying, GG, blin. Aik tu nafik, dar sprogo. Va dabar tai tikrai satisfying. Visiškas pure malonumas, 100% GG, blin. Viskas? Trys draugeliai. As flawed, awful, pasitinka saulėtekį ar saulėlydis čia? Koks čia dabar laikas, blin? Viskas, ane? Dachuja žmonių šitą pabaigą žiūrėjo. Ačiū, Hebra, kad atėjot. A dabar varykit nafik į streamą. Atėjot pabaigos pažiūrėt, pamatėt ir išeikit dabar viskas. Jokau, gal kažkas pasiliksit, gal kažkas pasiliksit, gal kažkam patiko. Streaminam kiekvieną savaitę, bičiuliai. Kam patinka, smešinam like mygtuką. Dar tikrai GTA pažaisim ir kitokių žaidimukų. Gal ir RP kažkada pažaisim, dėdės. Tai nepabėgit iš karto, gerai? Bent jau pasubscribinkit kanalą. Nemiegam, dėdės, nemiegam. GG, GG. O tai kada reikės žudyti Trevor arba Michaelą? Andriu, viskas jau. Nereikės žudyti, nereikės. Mes pasirinkom nežudyti dėdžių. Būtent, dėdė, aš irgi per seną šitam šūlui darausi vis gana žudimu. O Trevoras vienišas vilkas, bramba, biški nuliūdo gal. O ką man reikės daryti hebrytę? Išvažiavo visi blecha. Žudyti reikės. Nu, pasimetęs, dėdė. Viskas. Perėjom, dėdulės. Perėjom. Dabar pabando žiūrovų skaičius mažėt kūrime. Dabar tas, kas sugalvosit ant šitų titrų išeit, visus iki vieno susirasiu. Nebandot išeit. Aš žinau, kai būna, visi ateina ant GTA pabaigos ir kai baigėsi geimas, visi išeina. Nebandot išeit nei vienas kūrimas. Dabar žiūriu į skaičių. 6, 8, 3. Žiūriu į skaičių, kad nemažėtų man, jį supratot? Stebiu. Kol kas nemažėja. Nebaig streamo, prašau. Gerai, Hebra, normaliai, nemažėja. Ačiū, ačiū, kad pasilikot, va. Reikia su žiūrovais griežčiau kalbėti. Reikia su žiūrovais griežčiau kalbėti ir jie tada supranta. Jie tada pasilieka streame. Dabar pusvalandį žiūrėsi. Ei, 671, raminatės, dėdės. Nebandot išeit, kurime, aš su jumis nejokauju. Nebandot išeit. Kur beveik kokių tram žmonių išėjo tiesiog. Nebandot išeit.
aš turiu paruošęs triuką. Tokį triuką, kurį jūs praleidę. Ir sužinoja, kad jį praleidot, jūs negalėsit užmigti, blin. Jūs net neįsivaizduojat, hebra. 6-6-8, nu ką jūs darot, blin? Nenervuokit. Jokau, hebra, eikit, na, nepatinka išeikit. Jeigu titrai jums nepatinka, ne mano bėdas. Gerai, dėkui, hebra, dėkui, kad buvot, labai faina buvo ir taip toliau. Džiaugiuosi, kad čia nišoviau streamą pilnas energijos ir taip toliau. Dieną daugiausiai energijos būna, perėjom žaidimuką, be jokių daug failų ir taip toliau. Jeigu vakar būtumėm iki nakties žaidę, nebūtų taip faina, nes būtų mažiau energijos ir taip toliau. Jau norėtųsi labiau skubėti, o šiandien skubėti aš nenorėjau, bet vis tiek gavosi viskas ganėtinai greitai. Keblus asmuo, ačiū dėdė, ačiū. Ačiū už dauriukus, ačiū už congrats. Ir viskas, dėdės, spizinkit, jei nepatinka. Jo, jo, Laurizai, man ir tokia logika, sakyčiau. Nepatinka kažkas, nepatinka titriukai einančios raidės. Tai išeinat iš streamo ir užsiemat patinkančią veiklą. Sveikinu perištą nuostabų kūrinį GTA 5. O dabar, jeigu reikėtų pasakyti apibendrinančius žodžius, nėra, kad tas GTA 5 man žiauriai patiko. Žaidimo pabaigoj, nu ne pabaigos, iki antroji žaidimo pusėje tos misijos pasidarė įdomesnės, bet šiaip nei man tie veikėjai kažkuo labai patiko, nei man istorija kažkuo labai patiko. Nu, tiesiog geimas toks va, belė, pataškyt, pažudyt kažką, paprikolint, va toks va geimukas. Lyginant su GTA 4 istorija, pavyzdžiui, veikėjais, GTA San Andreaso, Vaisyčio, nu nepalyginamai geresni San Andreaso, Vaisyčio ir GTA 4. GTA 3, jeigu reikėtų rinktis ar GTA 3 ar šitas, va, gal rinkčiausi visgi šitą vietą GTA 3. Apskritai, jeigu reikėtų, jau daug kartų aš rušiavau juos, bet jeigu reikėtų pasirinkti, kurie mano mėgstamiausi, tai San Andreasas pirmoji vietoj, Vaisytis antroji vietoj, GTA 4 trečioji vietoj, GTA 5 ketvirtoji vietoj ir GTA 3 penktoji vietoj. GTA 3, sakykime, man nemėgstamiausi. Tai va, bičiuliai, va taip sakyčiau. Šiaip geras geimukas, bet lyginant su klasikiniais GTA, man šitas gerokai prastesnis. Aišku, ne iš techninės pusės. Iš techninės pusės, iš visų fizikų, grafikos, voice actingo ir taip toliau, nu čia yra bomba visiškai, tikrai bomba. 13 metų geimas išsilaikęs belekai, pažiūrėkit kaip jis dar atrodo. Aukščiausiais nustatymais, jeigu dar kokių modų įsirašai, tai atrodo 22 metų geimas. Dar nesinigi pleisteko 5 upgrade'as išėjo šitam geimui. Tai ten iš vis next gender šūdas tas atnaujintas. Paulius Bernotas kredits yra? Rimtai? Paulius Bernotas buvo? Lietuvis? Ką jis Rockstaruose veikia? O kada mano vardas bus Rockstaruose? Rockstar Games. Maybe you want a game tester or something, okay? Įsivaizduokit, išleidžia geimą kokį dar neišleidžia, aš testeris esu. Ieškau klaidų, bugų. Aš tai sugebėčiau, bly. Aš tie galiu bugų ras žaidimuose, net pats to nenorėdamas. Tai va. Nice. Dabar lauksim GTA 6. Oi, dėdės, kai išeis GTA 6, tai man atrodo, kiekvienam kanale jūs tą GTA 6 matysit. Aš jau įsivaizduoju. Visi, tiek Lietuvos, tiek užsienio, visi YouTuberiai, streameriai, tiesiog visas YouTube'as bus paskandintas GTA 6 streamais ir vidosikais. Bus realiai konkurencija, kas pirmas streamins ir taip toliau, ir pas ką daugiausiai žmonių bus, ar kažkas tokio, aš bent jau taip manau. Aš realiai perėjęs turėjau daugiau GTA 5 nelošių, aš irgi dėdė, aš irgi, užtenka GTA 5. Tikrai, trečią kartą aš neturiu jokių ketinimų jo žaisti nei streamo metu, nei už kadro. Tave vis tiek reiks žiūrėti, nagli. Super, malonu. Lauksim GTA Kaunas. Bliam, visai pamiršau, bičiulį, apie GTA Kaunas. Tai kiek čia tie titrai, eis, skipinam nafikos titrus, kiek čia galima, niekam čia neįdomu, blin. Respekto atiduoti Rockstarams, nejuokaukit, bičiulį. Gerą geimą sukūrė, bet pinigų vergai dabar pasidarė, kas čia? A bit of tragic case, riddled with contradictory issues, tries to do the right thing, poor judgment. Apie ką čia, blin? Patient. Ai, čia aš pacientas? From the office of Dr. Isaac Friedlander, client, nu gerai, pala. Aha, tragiška situacija, riddled with contradictory issues, aha, tries to do the right thing, poor judgment as to what it is, aha, doesn't hate itself as much as any sane person would, tight fisted in the extreme, o, tvirtai sugniaužti kumščiai ekstremaliose situacijose, labai mėgsta save rodytis, showing off it, ok, sexually repressed, which is a good thing, seksualiai prispausas kažkoks, ne, domai sveikas. Complaints nobody cares, then avoids family like plague, not very into white-collar crime, prone to random and felt, at least keeps the car stealing to minimum, not very into yoga it seems, not really into physical fitness, not much of a... Bliam, apie mane realiai, apie mane, apie asmeninį mano, asmeninės mano savybės, ką tik viską pasakė. Iš terapijos, iš terapijos, blit. Bet kad toj terapijoj Michaelas buvo. Viskas, dėdės, visio. Eik, tu nafi, kiek babkių gavau, tu durnas. 29 milijonai. Virš 29 milijonų turiu savo kišenį. Tu durnas.
Visiškas multimilijonierius. Bet žiūrėkit, o kas čia? Kodėl ne šiam 9? Šiam 8 ir šiam 9. Trūksta dar 2 misijų, dėdės. Kodėl nėra jų? Kodėl nėra dar 2 misijų, kaip suprasti? Nebaig stream, prašau, man nebus ką veikti. Ne mano bėdos. Gerai, Spektrum. Susiras ką veikti. Žiūrėkit, net pimpuką pasikraštė, dėdė. Robertai, nežiūri nei streamų, nei video, kol pat game'o neperinuji. Geras game'as, šaunuolis Robertas, darova, dėdė. Labai protingai darai, aš irgi lygiai tas pats. Jeigu matau, kažkoks naujas game'as išėjo ir kažkas jį, pavyzdžiui, žaidžia, streamina, aš jo nežiūriu. Aš nebent pasižiūriu tiek, kad susidaryčiau bendrą vaizdą ir po to žinočiau, ar man žaisti jį ar ne. L raidelė, ten šūdas, Lesterio tos misijos Franklinui skaitytos. Ai, tai ten neįdomu, apelsinsai sveikas, ten neįdomu, bičiuli. Tai ką, viskas. Tai buvo paskutinis mūsų susitikimas GTA 5 žaidime. Perėjom GTA 5 dėdės. Net tokią tuštumą pradėjau jausti iš tikrųjų kažkokį liūdesį. Švilpia dabar vėjai man galvoje kažkaip. Perėjom GTA 5. Kodėl mes tai padarėm, dėdės? Kodėl mes tai padarėm? Bet iš tikrųjų ir džiaugiuosi. 3 valandos 16 minučių streamas, geras. Atrodo, kad streaminau kokią valandą, blin, ant kiek irgi. Sakykime, įsilėjau į game'o visą veiksmą, visiškai nei valandą žiūrėjau nieko, visiškai neprailgo laikas, buvo žiauriai fun, buvo žiauriai smagu ir taip toliau. Tai labai fun iš tikrųjų. Tikrai 100% nežaisim, dėdės, niekada streamuose mes 100% nebandom pereiti. Perinam pagrindinės misijas, main story, viskas. Ten kažką grindint, visokius strangers ir taip toliau, daryti misijas, ten padėti praeiviam, ačiū ne, turim kitų reikalų, turim kitų žaidimų ir mes tuos žaidimus ateinančiuose streamuose pagriepsime, bičiuliai. Tai va. Tai ką, viskas man atrodo. Vsio, hebra. Šūniui linkėjimai. Kas čia tam šūniui blin linkėjimai eina? Kodėl man niekad neperduodat linkėjimų? Mano šuo daugiau linkėjimų gauna negu jūs, blin. Kitos 2 misijos yra kiti endingai, a ne? Okay. Kaip gera matyti, kad pagaliau ir tu jau perėjęs meškai pas tave aplenkiau prieš kokią savaitę. Aš tik antrą kartą čia dar perėjau per visą savo gyvenimą. Tai va, žodžiu. Plius aš streamuose neskubu po kokias 3-4 valandėlės ar 5 pažaidžiam. Tada savaitę nežaidžiam, nes kitus game'us žaidžiam. Tada po kitos savaitės jau tada vėl pradedam žaisti, tęsim ir taip toliau. Tai va, dėdės, jeigu parodysiu Spike'į, gausiu laikų, ar tikrai, bičiuliai? Ar tikrai gausiu laikų, jeigu savo šuniuką parodysiu? Pasižiūrėkim, kiek mes turime laikučių iš viso. Turime 509. Bliama, nu kai perjus GTA 5, sakyčiau, nusipelniau daugiau Aivarai. Kada Elden Ring? Niekada, dėdė, ačiū žiauriuką, niekada. O Spike'is, prašau, matot, va, bičiuliai, sėdi, žiūri. Jis girdi, kad apie jį šneka, dėdės. Linkėjimai jaunuoli, toliau lėkiu knygą skaityti. Sėkmės tau, Robertai. Ačiū, dėdė. Linkėjimai irgi. Linkėjimai ir tau. Pasirodyk, Spike, ateik. Ateik, Spike. Ateik. Seniukai, ateik. 4-9, apgailėtini tavo žiūrovai. Opa, girdėjot žiūrovai? Akurat? Normaliai? Sako, kad tipo ant tiek laikų mažai, kad jūs net apgailėtini. Nežinau, aš taip nesakyčiau. Bet tikrai negražiai čia apie jūs žiūrovai kalba. Nepasigaidinam, dėdės. Smešinam like mygtuką, jeigu patiko streamas, dėdės. Spike, ateisi ar ne, blin? Turi vieną progą pasirodyti streame. Jeigu ateini, tu žvaigždė. Jeigu neateini, viskas prarasta, blin. Liksi antram kadre lovai gulėt. Eik nafig, galvoja. Pizink tu nafig, šia baig tą streamą gaidytų. Neįdomu man tavo šitas žvaigždės etapai iš tie ir taip toliau. Gerai, žodžiu, hebra, viskas. Ačiū visiems, kad žiūrėjot, susitiksim kitą savaitę. Gero jums likusio vakaro. Žiauriai smagiai pažadėm, perjungą tą 5 ir dabar turėsime laisvę rinktis dar papildomų žaidimukų. Tai iki.